Taip. Sveiki, tai mes eteryje ir tradiciškai mes šiek tiek anksčiau prisijungėm į eterį, kad pasižiūrėtumėm, kaip mūsų visos techninės galimybės veikia. Tai pakomentuokit, ar girdisi, ar matosi, galbūt pakomentuokit, iš kokio miesto esate. O aš su jumis šiek tiek pabendrausiu va šitas keletą minučių iki tol, kol prasidės mūsų pranešimai. Ir šiandien mūsų pirmasis pranešimas bus dviejų tomų istorija. Tai du ambicingi jaunuoliai, kurie nusprendė greičiausiai, kad jie svarstė, ar studijos ir diplomas ir klasikinė karjera, ar galbūt eiti į darbus ir, nu nežinau, pasiekti rezultatus be studijų. Diplomas šiais laikais turi įtakos ar neturi įtakos. Ir aš noriu, kad jūs atsakytumėt arba bent jau padarytumėm mini apklausą. Tai kaip jūs manot, šiandien dienai diplomas išsilavinimas turi įtakos ar ne? Įtariu, kad yra profesijų natūralu, kur diplomas reprezentuoja, kiek mes valandų praleidom mokydamiesi ten, nežinau, mediciną, ten teisę ir taip toliau. Bet yra labai daug profesijų ir greičiausiai jūsų artimųjų tarpe daug žmonių, kurie nepaisant to, kad turi diplomą, dirba visai ką kitą. Tai kažin, kokios artimiausios tendencijos, jeigu žiūrėtumėm į artimiausius 10 metų. Kaip manot, diplomas apskritai kažką duoda ar ne? Ten bakalauras, magistras ir taip toliau. Nes aš žinau, kad kai kurios korporacinės bendrovės, jeigu mes norim daryti karjerą ir kilti vadovavimo laiptais, būti aukštesniu pareigūnų, vadovų ir taip toliau, jie reikalauja ten magistro, vadovų magistro arba dar kažkokio diplomo. Bet įdomu, vat ką jūs manot, pakomentuokit. Tai pirmas pranešimas bus karjera be diplomo, dviejų tomų istorija apie tai, kaip jiem pavyko pasiekti kokius rezultatus. Antra istorija bus antras pranešėjas Darius Pietaris, kalbės apie pokyčių baimę ir kaip imtis veiksmų. Ir galiausiai bus Žilvinas Butkevičius pasakos apie karjeros galimybės arba naujas tendencijas ir kelių pajamų šaltinių karjera. Nes tai sovietiniais laikais, tai žmonės, kada baigdavo studijas ir mokslus, jie iš valstybės gaudavo kažkokį paskyrimą dirbti. Dabar, kada mes gauname, baigėme mokslus, mes dažniausiai patys turim susirasti darbą, nebent mes esam labai nišinės specialybės. Tai pavyzdžiui, IT specialistai iš karto gauna darbo pasiūlymus, ten koks nors chemikas arba farmacininkas irgi iš karto, nes jų trūksta. Bet kitos studijos iš esmės turi labai didelę konkurenciją ir mes turim ieškotis patys darbo. Ir ar mes galim būti priklausomi šiandien dienai, kai yra tiek daug rizikų, keičiasi, nežinau, rinka, covidai, karantinai, ar galim būti priklausomi nuo vieno pajamų šaltinio? O galbūt jau yra visiškai tendencija turėti du pajamų šaltinius. Ir aišku, tas antras pajamų šaltinis būtų labai gerai, kad tai būtų, sakykime, iš investicijų pasyvios pajamos. Bet nuo ko pradėti visus šitus žingsnius daryti, formuoti? Nes jeigu mes pradėsim pradžiai nuo minties, plano, įsivertinsim galimybės, pasižiūrėsim, ką kiti žmonės daro, galbūt jeigu dabar turi tik tai vieną pajamų šaltinį, po 5 arba 10 metų jau turėsit kelis pajamų šaltinius ir jūs būsit daug saugesni, kad ir kas benutiktų rinkoje, tiesa? Tai aš, kaip ir visa šita konferencija, aš labai noriu palinkėti jums kažkokio pokyčio pirmiausia tai mintį, vizijoje į ateitį, o galiausiai ir jūsų karjeroje, kad jūsų rezultatai jūs labiau džiugintų. Tie, kas dar nepildėte anoniminės anketos, tai reiškia anoniminė, tai ne personalinė anketa, apie tai, koks yra jūsų pasitenkinimas darbo, tai užpildykit. Jūs turėtumėt svetainiai matyti mygtuką apačioje, apklausa ir tiesiog užpildykit. Ir šiandien mes turim apie 700 respondentų, kurie užpildė ir man labai džiugu matyti, kad daugiau, kad apie pusę savo pasitenkinimą darbo vertina nuo 7 iki 10. 7, 8, 9, 10. Tai yra labai labai geras dalykas, nes prieš tai, kada mes šitą kūrėm konferenciją, visi duomenys rodė, kad apie 50% žmonių yra nepatenkinti darbo. Tai tie žmonės, kurie, sakyčiau, nepatenkinti darbo tarp 1, 2, 3 arba 4 balų, yra tik apie 30%, kas yra visiškai normalu. Tada kitas klausimas toje apklausoje yra, o kokių pokyčių norėtumėt per artimiausius metus.
Ir didžiausias procentas iš visų respondentų atsakiusių buvo, kad 32% visų respondentų norėtų keisti karjerą arba profesiją. Tai reiškia, kad ten, kur yra, jau netenkina dabartinės sąlygos arba perspektyvos. Ir 24%, jeigu gerai atsimenu, norėtų pokyčių asmeninėme gyvenime. Tai reiškia, kažkokių pokyčių, nežinau, tikriausiai viduje, asmeniniam gyvenime, nežinau, laisvalaikį arba dar kažkur. Tai labai linkiu tos pokyčius išsinešti iš šitų pranešėjų. Ir dabar, ką aš noriu padaryti, tai pristatyti abu tomus. Kuo yra unikalus ir kodėl apskritai nusprendžiau juos čia pakviesti. Tai jie būdų yra jauni, Tomai tau dabar yra 20 metų, ne? Tai Tomai Raštučiui yra 20 metų ir jisai pasižiūrėjęs vieną, Žilviną Butkevičių jisai sekė internete ir paskambino jam ir sako, žinai, aš noriu pradėti karjerą M-Capital. Ir Žilvinas sako, tu gal nepradėk, nes jisai studijavo, sako, pabaig studijas. Ir jisai nepabaigė tų studijų, nes labai norėjo imtis veiksmų, jisai apie tai, kas ten buvo, papasakos čia. Čia nebus kažkoks seminaras, tai bus galbūt labiau podcastas, kada jie atvirai pasakos savo istorijas. Ir žodžiu, jisai atėjęs į įmonę, nepaisant to, kad buvo jaunas, galim sakyti, be patirties, jis iš 12 mėnesių savo karjeros, 6 mėnesius tapo mėnesio geriausių konsultantų. Man, kaip senoliui, kuris prieš 2 metus buvo geriausias metų pardavėjas, aš žinau, kiek reikia kompetencijos, darbo, pastangų, ir šitas jaunuolis atėjęs čia parodė tokį akibrokštą. Nusakau, Tomai, kaip tu manai, kas lėmė tavo sėkmę? Ir jisai, man patiko tas atsakymas, jisai toks nuoširdus ir viena vertus juokingas. Jisai sako, žinai, jaunystėj greičiausiai merginų pikapinimas angliškai arba merginų kalbinimo įgūdžiai, kurie buvo reikalingi tada, tikriausiai pasitarnauja ir čia, bendraujant ir konsultuojant žmonės, su skirtingo tipo žmonėm ir taip toliau. Tai, žodžiu, labai įdomi asmenybė, kuri pasiekė išskirtinių rezultatų ir priėmė labai rizikingą sprendimą. Neiti tuo klasikiniu keliu, kad turiu pabaigti mokslus. Ne? Tai nėra panacėja, kad tai turėtų visi taip daryti. Bet tiesiog aš noriu, kad jūs išgirstumėte istorijas, nes kita vertus, jeigu čia sėdės du jauni žmonės, tai KFC restoranų tinklą tikriausiai žinot. Tai jo savininkas, dabar neatsimenu vardo pavardės, galite išsigūglinti, jisai savo karjerą arba restoranų tinklo sėkmę pasiekė būdamas 80 kažkiek metų, kai jau pradėjo visą tą verslą būdamas pensijoje. Tai reiškia, tiek ir seni, tiek ir jauni gali pasiekti įspūdingų rezultatų. O kitas Tomas, kuris čia bus studijoje, būdamas, kiek dabar, 22 metai, jisai pasiekė tai, ko daugelis per visą gyvenimą nepasiekė, tai reiškia finansinė nepriklausomybė, kada jo pajamos ryškiai viršė jo finansinius įsibareigojimus arba mėnesinis išlaidas. Tai įspūdingas rezultatas tokiam jaunam žmogui. Tikriausiai jisai turėjo, galim sakyti, kad labai gerus tėvus, labai gerą ekonominį pagrindą arba pavyzdį šeimoj, bet taip nebuvo. Tai apie tai, kas iš tikrųjų buvo, kviečiu pasiklausyti čia. Tomai, prašau į studiją, eteris jūsų, ačiū, papasakyt. Iš karto pristatymo ne taip, o vakare Butkevičius kalba, tai gausim biškį tylos. Tai Tomai, aš turiu tau iš karto pirmą klausimą, kuris man buvo labai aktualus. Tai tu, kiek žinau, į M-Capital karjeros pristatymą atėjai būdamas labai jaunas, kiek tu buvo metų? 19. Ir tai buvo N25, ne berods? Jo, buvo 25. Tai tau 19 metų, taip. Tu ateini į 25 metų karjeros pristatymą, taip. Ir neišvarė? Kaip ten buvo? Jo, neišvarė, praslydau. Tai iš tikrųjų, aš atsimenu, tą teko prisiminti iš tikrųjų tą dieną, kai registravausi, tai tiesiog kažkaip buvau išsilgęs tų gyvų seminarų, jau esu ne vienam dalyvavęs ir pamačiau, kad tavo karjeros pradžia ar kažkas man nelabai domino būtent kažkokios karjeros galimybės, tiesiog norėjau daugiau sužinoti ir nusprendžiau sudalyvauti. Buvo euro mokestis, tarsi toksai filtras, tai susimokėjau ir paskui pamačiau, kad nuo 25 metų. Ir paskui galvoju,
Taigi, nu, neišvarysit manęs. Ir aš tiesiog atėjau, atvykau viešbutį į konferencijų salę, sėdau į patį priekį, gavau užrašų knygutę su tušinuku. Nu ir konspektavausi iš esmės ir vat, nuo to viskas ir prasidėjo. Bet sakai, nuo to viskas prasidėjo, bet pirmais dar minėjai, kad kai buvau įsilgęs tų seminarų tokių gyvai. Uh-huh. Tai tu ir prieš tai dalyvaudavai seminaruose, ar ne? Jo, aš prieš tai dalyvaudavau seminaruose, būtent apie e-komerciją ir visokius tokius dalykus, galbūt kažkokius tai internetinius verslus ir panašiai. Tai vat, tokiuose teko dalyvauti būtent na, labiau saviugdos to, ko neišgirsi mokykloje, sakykime. Uh-huh. Ir tu minėjai, kad tu sėdai į patį priekį, ne? Mhm. Aš kai buvau pačiam pirmam savo seminare, tai aš vos neuždur stovėjau. Tai žinai, kad, tipo, kad nepamatytų manęs, okay. Kad čia neužkalbintų, ant senas nepakviestų. Dėl ko į priekį? Nežinau, ta prasme, man nebuvo tas, kad aš čia norėjau kažkaip gal pasirodyti, ar eit ant scenos, ar ten pirmas kelti ranką ir panašiai, tai jau tiesiog pasiimti maksimumą. Mhm. Tai iš esmės, jeigu aš jau atėjau, skiriau tam laiko, tai pasiimsiu, ką vis tiek kažką tai naudingo, nusirašysiu, sužinosiu ir tiek. Mhm. Tai tik dėl to. Ir kaip tada toliau vis tiek, jeigu sakai, kad nu, tavęs neišvarys, neišvarė, tai tau po to paskambino, parašė, kaip ten toliau viskas tęsiasi? Jo, aš atsimenu, kad man skambino, sakė, kad skambins, paskui aš nekėliau, nes buvau paskaitose ir tada labai kažkaip tai, nežinau, net susinervinau, kad čia nepakėliau, nes paskui kaip ir negalėjau prisiskambinti, bet galiausiai vis tiek su jo. Nu, nutiko taip, kaip turėjo nutikti, prisiskambinau ir atvykau į ofisą automet. Ir ką ofisas sakė, nu vis tiek atvyksti, ne, prisiskambino, tai, bet jie žinojo, kad tu 19, kai skambino. Ar tiesiog pasikvietė tave ir tada klausinėjo visko? Jo, man rodo, žinojo, iš anketo žinojo, kad man tiek yra. Tai galbūt vilčių labai nedėjo, aš tai manau. Na ir tiek, tai nežinau, atvykau, pasikalbėjom ir nebuvo tas, kad aš iš karto nusprendžiau pradėti kažkokią tai veiklą, nes visų pirma prioritetas buvo studijas. Tai, bet galiausiai aš nusprendžiau pabandyti, kai pasibaigė sesija. Nu, kai pabandžiau, tai vat. Jo, nes tu dabar sakai, kad aš žiūriu iš savo, ta prasme, istorijos, taip. Tai tu sakai, kad aš nesistengiau pabandyti, pas mane turbūt buvo taip atvirkščiai, ne, kad aš atėjau ir aš jau žinau, kad aš labai noriu, ne, nes kaip ir vat Vytautas pristatinėjo, kad aš su Žilvinu esu susirašęs, ne, tai jisai man sakė, nu gal pasibaigti studijas. Aš noriu šiek tiek pradžiai paklausti, nebuvo, nu baisu parašyti, nes ta prasme apskritai, bet kam parašyti jau baisu Žilvinui, kuris turi auditoriją, tai... Jo. Dar labiau. Jo, tai man, žinai, man jau tas buvo toks dalykas, kad jeigu Žilva man atrašys, nu, tai aš čia būsiu jau žvaigždė, bet kokia, žinai, tipo, jeigu man atrašys, man skiriasi. Jo, aš jau bendrau su jo. Tai aš taip galvoju, bam, visai kietai būtų, ne, žiūriu, ir atrašo. Ir aš, ta prasme, darbo metu man ten, nežinau, bosas sako, tu tos radiatorius dažyk, aš ten prie santechnikos dirbu, tas palaukti pas Žilvina, okay. Aš dabar čia ten, tai man reikia, žinai, atrašyti jam. Tai taip parašė, pabaik mokslus, visa kita. Jis galbūt suprato, galbūt, kad aš mokinuosi, nes sakė, pabaik mokslus, ne, aš jam rašiau, kad aš mokinuosi, aš visą laiką taip sakydavau, nors ir studijose būtų. Tai galbūt jisai suprato, kad aš nestudijuose, bet nu, manau vis tiek tas pats. Taip. Ir tada jisai sako, kad gal tu iš tikrųjų, sako, pabaik. Ir aš toksai, ne, aš noriu ir dabar. Bet tai nebuvo tas, kad tau užkirto kelią. Nu, ta prasme, tau pasakė autoritetas, ne. Man, žinai, man galbūt netgi atvirkščiai buvo, man buvo tas dalykas, kad davai, aš įrodysiu. Ne? Žinai, kaip kitiem būna... Bet čia tai, principas? Aš manau, kad tas įrodymas buvo ne tik kitiems, galbūt ir pradžiai buvo tas principas, kai aš dar nesidomėjau per daug tą saviugdą, nes nu, tai buvo pati mano, tas buvo mano pirmas kelias, aš ten dar knygų per daug neskaitęs, nu, aš jau knygą skaitydavau apie mąstymą, visą kitą, tai pradžiai galbūt buvo noras įrodyti ir kitiems, bet laikui bėgant, kai tu domiesi saviugdą, mąstymu, tai tu supranti, kad tu su savim turi konkuruoti, už save turi būti geresnis, tai nebuvo to dalyko. O taip, kad užkirto kelią, tai nu, tikrai nebuvo, ta prasme, aš labai labai norėjau. Tai va, aš klausimas kaip ir tau, nes tu minėjai, kad tu atėjai, pas tave nebuvo ten per daug to. Noro, ai, pavyks, gal nepavyks, ne? Ta. Kaip toliau tada įsivažiavai, kas sekė toliau pas tave? Tai aš tiesiog nusprendžiau pabandyti, nu, aš nežinau, galbūt ar galima taip sakyti, bet patikėjau, ne, va, tą idėją, kad nusprendžiau pabandyti pradžiai vasarai. Pabandžiau vasarą, labai nesisekė iš tikrųjų. Tikrai kiek labai... nesisekė? Kas būtent nesisekė? Nu, ta prasme, susitikimai patys ir ėjimas link kažkokio tai pardavimo, link kažkokio tai rezultato visiškai nebuvo. Aš atsimenu, turėjau 103 susitikimus per rugpjūčio mėnesį ar per liepos mėnesį ir ta prasme ir nulinį rezultatą. Jo, aš truputėlį tave pertrauk noriu ir pasakyti žiūrovams, kas galbūt nesprantat, kiek yra 103 susitikimai. Tai yra velniškai daug darbo ir pas mane karjerai buvo tik 2 mėnesiai, berods, kai aš labai daug dirbdamas turėjau 103 susitikimus, bet iš to dalyko aš turėjau galbūt 30-35 prašymus, tai jeigu Tomas turėjo tik vieną, tai nu, aš, tu supranti, ką tai reiškia, ne? Galbūt žiūrovams yra kitaip, bet kaip tu nu, neišėjai iš tos veiklos, nu blemba, 100 susitikimų, jokių prašymų, tai tu turėjai išėjai, ta prasme, viskas pasiduodu. Nu, iš esmės, aš manau, kad dabar analizuojant, tai mane
tik padarė stipresniu, nes iš esmės tada prasidėjo visos, visi tokie tarakonai, dėl ko čia nesiseka, aš tarsi ieškojau pasiteisinimu, kodėl nesiseka, dėl to, kad čia sekasi tik tai vyresniems, nu, nes aš matau tokį pavyzdį, čia sekasi tie, kurie turi patirties, kurie turi išsilavinimą ir panašiai, tai ta prasme, daug, daug dalykų, dėl ko man nepasisekė, aš labai daug turėjau ir ėjau su jais dar ir toliau, kai ir toliau tiesiau veiklą ir man iš tikrųjų padėjo nu, specialistai jau šiuo atveju coachingo, ne, ir darbas, ir disciplina. Tai aš dabar matau, kad tai buvo tarsi pirmas barjeras, kurį aš turėjau perlipti tiesiog ir aš jį perlipau. Tai, kalbant, aš gal šiek tiek jau apie tavo situaciją, nes pas tave čia Vytautas pristatė, nu, tikrai kosminiai rezultatai, ta prasme, kaip pas tave yra su ta pradžia, ta prasme, nėriai ir iš karto rezultatas, ar buvo dabar jau po laiko, sakykim, galbūt ne iš karto, ar buvo kažkoks lūžio taškas, kai tu jau sakai, nu, gal jau ištenka, jau pasiduodu, jau nebenori. Mhm. Jo, tai nepaslaptis, kad mūsų veikloji, nu, dažniausiai, su kuo žmonės susiduria, tai yra dvi problemos, ne, tai baimė skambint kitiems, nes, nu, tas per vyresnis, tas, ten, nežinau, vadovas kažkoks, ką aš jam pasakysiu, ir kitas dalykas, tai iš kur man gaut kontaktus, ką konsultuoti, ne? Tai pas mane tas dalykas, ką konsultuoti pradžiai būdavo, nes, nu, pradžiai vis tiek atini, tai, žinai, artimiesiems paskambinsi, ten draugams ir taip toliau, ir tuomet ateina tas momentas, kai tu žinai, kad jau pas tave draugų ratas mažėja, tai reikia kažką daryti, ne? Tai pas mane, kalbant iš tos tavo klausimo pusės dėl rezultatų, tai pas mane rezultatai buvo nuo pat pirmo mėnesio. Ir aš dabar, jeigu neturiu rezultatų, pas mane... Ir tu jų nepaleidai, ta prasme, kad ir toliau disciplinuotai ir buvo tie rezultatai, ir kažkada buvo tas jau kritimas, ir kada jau, nu, sakėjau, gal čia viskas. Mm. Ne, šiaip kritimo dar nebuvo ir aš labai tikiuosi, kad jo ilgai nebus, bet... Taip. Bet tas skirtimas būtų buvęs, jeigu aš būčiau pasidavęs, kadangi, žinai, iš šono galbūt atrodo, kad, okei, čia daug dirba, daug gali uždirbti ir taip toliau, bet daug kas nemato to vidaus, ką mes darome, ne? Nes mes pakalbėsime ir apie tavo tą finansinę laisvę, kiek tau reikėjo paukoti tiek nervų, tiek darbo ir taip toliau. Tai man buvo tas man dažnai yra tas dalykas, kad blemba neina, ta prasme, neturiu galbūt ant tų kontaktų ir visa kita, bet vienas dalykas, ką noriu patarti ir žiūrintiems, tai kai kyla kažkokios galbūt problemos, prieštaravimai vidiniai, tai tiesiog užduokit savo klausimą, o tai kodėl man nesiseka, kodėl aš neturiu kontaktų, kodėl man dabar čia yra skaudu galbūt, nes kai jūs, tarkim, sako teiginį, tai jūs tiesiog užblokuojat grinai savo smegenis, man nesiseka, tai viskas. Bet jeigu jūs užduodat savo klausimą, ne, tai, pažiūrėjau, aš savo klausimus uždavinėdavau, tai man tiesiog vis laiką atsirasdavo atsakymų. Ir mes su tavim esam kalbėję, nu, mes pakalbėsim, kaip ir minėjau, apie tą finansinę tavo laisvę, tu minėjai, kad pas tave buvo su nekilnojamo turtu labai labai daug tokių klausimų, kur tau dabar reikia atsakymo ir tu minėjai, kad kai tu ieškai, jinai atsiranda, ne? Tai manau, kad mes galim truputėlį pakalbėti apie tavo tą finansinė nepriklausomybė, 22 metai, ane, tai yra vienas iš mano tikslų, aš neslėpsiu, daugelis iš mano pažįstamų tikslų. Tai koks jausmas būti finansiškai laisvo 22 metų? Tai nežinau, nu, ta prasme, jeigu tai nukristų tiesiog iš dangaus, tai sakyčiau, kad wow, nu, ta prasme, fainai. Bet dabar, kai aš suprantu, kiek buvo darbo įdėta ir kad tai nėra, ta prasme, aš šią paskutinius 6 mėnesius pradėjau vystyti nekilnojamą turtą, bet šiaip visa patirtis ir praktika ir ėjimas link to yra tiek, kiek aš esu veikloj, tai beveik apie 3 metus. Tai, bet ir kalbant apie tą praktiką, tuos 3 metus, jinai nėra nuo 8 iki 5, dažniausiai tai yra nuo 9 iki 10. Mhm. Tai yra tiesiog 2 gubai tos patirties. Tai, nu, nežinau, atsakant į klausimą, tai geras jausmas, bet tiesiog supratau, kad, nu, aš link to jau, tai kažkada tai turėjo nutikti. Jo, bet, nu, vis tiek, sakai, link to kažkada jau, ne? Taip. Tai kas būtent privertė pažvelgti nekilnojamą turtą, nes, nu, vis tiek, ta prasme, investavai kažkur turbūt ir anksčiau kitur, taip, ne? Taip, taip. Tai ten tie banalūs įrankiai, ten kaip fondai, ten tie ETF-ai, bet kas privertė į nekilnojamą turtą, nes tu esi jaunas, tavo patirtis yra maža, ar tu turėjai pagalbos iš šono, ar viską darai pats? Tai iš esmės, prie ko aš, kaip aš priejau prie šito sprendimo, tai tiesiog, kadangi nesvarbu, kokioje esi veikloje visą laiką, na, būtų geriausia turėti kelis pajamų šaltinius ir nesakau, kad čia galbūt privertė mąstyti pandeminiai šitie reikalai, nes aš apskritai gyvenau su tėvais ir man jokių problemų nebuvo. Mhm. Bet tiesiog visą laiką pagalvojau, o kas jeigu? Toksai mąstymas ir sugalvojau, kad man reikia diversifikuoti mano pajamų šaltinius ir iš tikrųjų norėjau aš investuoti tą nekilnojamą turtą, tiesiog buvo idėja, kad vat, nusipirkti, galbūt išnuomoti ir panašiai. Ir kai pradėjau domėtis daugiau apie nekilnojamą turtą, vaikščioti vėl į tos pačius seminarus, į kursus ir sužinojau, kad yra žmonių, kurie gali padėti su tuo vystyti tą nekilnojamą turtą, tarsi būti, na, pagalba 24/7. Tai susiradaus. Čia, ta prasme, išmokymus sužino
tą žmogą ar kaip? Jo, jo, aš iš seminarų tiesiog pradėjau sekti žmogų, nes man patiko būtent jo mintis, idėjus ir aš dažnai pasieku socialiniai medijai tokius žmones ir pradėjau sekti ir po kažkurio laiko irgi, kaip tu Žilvinui, nusprendžiau tiesiog parašyti ir sakyti, kad nu gerai, jau gal galim pradėti kažką tai daryti. Nu ir vat nuo to prasidėjo visa ta kelionė, tai paieškos, paskui, sakykime, dokumentiniai reikalai su bankais, su notarais ir panašiai, kas yra visiškai nauja, paskui su statybom, ta prasme, santechnikai, elektrikai, planuotojai, visi tie projektuotoriai, ta prasme, kosmosas ir aš nieko nežinau. Nu, kaip, aš žinau, kad aš noriu, žinau maždaug, kaip noriu, bet sudėtinga yra paaiškinti ir ypatingai, kai tavęs klausia. Nu, tai aš nesu susidūręs niekaip su statybose, aš nežinau, kas gal tokio amžiaus 21-22 metų yra susidūręs apskritai su statybom ir su būtent jų vystymu. Tai man ta pagalba, tas artimas žmogus, nu buvo labai, labai, labai naudingas. Jo, aš dabar kaip tik norėjau ir klausimą tau užduot vis tiek. Mes kalbam apie tą, galbūt, tos išskirtinius rezultatus ir visą kitą, bet, nu, nepaslaptis niekam, ne, kad kažką vis tiek reikia paukot, ne? Kažkas galbūt paukos ten santykius, kažkas mažiau laiko su šeima, kažkas ten draugus paukos, kažkas, aš, tarkim, paukojau profesionalų futbolą, ne? Ta prasme, kad daugiau laiko skirčiau pačiam verslui. Gal šiek tiek pertrauksiu, tai dėl to paukojimo, ne? Tai gal pradžiai tada pasakyk iš savo pusės, jeigu vat apie futbolą kalbė, ne? Tai paukoju futbolą, tai man galbūt iš šono atrodo, tai tik tiek, ta prasme, nu, kas darbo, kokie iš tikrųjų yra tas, nu, sėkmės kaina, pavadinkim, gal kažkaip banaliai skambėtų, bet ką turėjai paukoti ir kas nukentėjo, gal apart futbolo daugiau niekas? Jo, ne, jeigu būtų tik futbolas, tai aš manau, kad tokių rezultatų galbūt nebūtų, tai aš paukojau pradžiai studijas, bet vėlgi, negaliu sakyti pradžiai, kadangi studijas aš mečiau berods pusę metų, kai jau įsivažiavau savo karjerą. Tada, aišku, su drauge turėjom ženkliai mažiau laiko. Tikrai neslėpsiu, jog buvo ir visokių piktumų ir taip toliau, bet aš tiesiog buvau jai prižadėjęs ir iki dabar sakau, kad ateis tikrai ta diena, kai mes turėsim daugiau laisvės, daugiau pasirinkimo galimybių. Mes ir dabar jų turime, ne? Bet aš vis tiek, kol esu jaunas ir galiu, aš užsidirbti pinigų, kol galiu kitiems padėti savo komandai. Tokiu atveju, aišku, tie santykiai galbūt kažkiek kenčia, bet kol vaikų neturim, galbūt yra šiek tiek kitaip. Tai yra santykiai, tai yra studijos, profesionalus futbolas. Aišku, galbūt mažiau laiko ir su tėvais susitinku, kadangi tada gyvenau su tėvais, ne, dabar gyvenu su drauge, tai bet to dalyko, kad man ten tėvai nepadėtų ar kažko tikrai nebuvo, kadangi tėvai buvo labai stiprus ramstis, tai tiek su maistu, tiek su gyvenimu, tiek su ten pastogi ir visą kitu, tai realiai teko labai daug paukot ir kas svarbiausia, tai tiek praeitą vasarą, tiek šią vasarą aš praktiškai nelabai daug jos ir mačiau. Ne? Ten buvo galbūt viena kelionė su darbu į Kretą, bet papildomai ten kažkokių išvažiavimų prie jūros ar kažkur, tai per daug būtent nebuvo. Tai realiai visas laisvas laikas, kuris pas mane nuolatos sukasi apie darbą, aš kartais galbūt save stengiuosi pristabdyti jau, kad galbūt gana, ne, kad neperdegčiau, bet tu pats supranti, kai dirbi ant savęs arba eini link verslo pusės, o ne kažkam kitam dirbi, tokiu atveju tu visą laiką apie tai galvoji. Tai aš turėjau paukoti tikrai ne vieną, ne du, ne tris dalykus. Ką tu turėjai paukoti? Kalbėkime apie visą karjerą, per visos, kad ir vis tiek startavai kaip finansų konsultantas ir ką vėliau galbūt dar teko paukoti, kai perėjai prie nekilnojamo turto. Iš esmės, aš negaliu taip galbūt įvardinti, kad aš daug, nu, tiek daug praradau, nes man galbūt yra vienas dalykas, kuris apima visumą, tai iš esmės santykiai. Nu, ta prasme, santykiai su aplinka. Taip. Tiesiog tai yra daugiausiai, kas nukentėjo, laisvalaikio kažkokio nebuvimas, neskiriau laiko ir panašiai. Tai toksai galbūt labiau bendras būtų dalykas. Jo, ir vis tiek, kaip pasakė apie laisvalaikį, aš irgi save atsiminiau, kad galbūt ko nepaminėjau, tai labai daug laiko su draugais atkrito, labai daug laiko šiaip tiesiog, ką mėgdavai veikti, tiesiog paprastas išėjimas į lauką, išvažiavimas, kas kažkur su mašina tiesiog suvalgyti tą patį kebabą su draugais, ne? Ir dabar tu vertini tą pusvalandį, kiek aš per tą pusvalandį galėčiau iš tikrųjų galbūt padaryti, padėti ir taip toliau. Bet aš noriu paklausti tavęs, mes galime abu iš tą klausimą atsakyti, bet aš noriu, kad tu pradėtum. Kas tave privertė iš vis pradėti eiti visą tą linkmę? Nes, nu, žinai, ta prasme, mes nebuvom taip, kad tiesiog, o šovė į galvą, einu į verslo pusę, aš būsiu finansiškai laisvas. Kada tu gyvenime jau supratai, kad tu turi eiti tą pusę, kad kažką darytum būtent? Nu, ta prasme, tokio mąstymo, kad aš einu dėl finansinės laisvės, galbūt tiesiog nebuvo. Tai yra tiesiog vėliau susiformavo šitas dalykas, kad aš to noriu, nes pradžiai buvo tiesiog tikslas geriau gyventi arba gyventi
na, kitaip negu visi, ne, nes man labai patinka būtent kažkokie išskirtiniai žmonės, ne, dėl to mes jas ir sekam socialinį mediją. Tai viskas susiformavo nuo to, kad tiesiog pats susikūriau iš esmės tą aplinką, bet vėlgi tai padėjo socialiniai tinklai. Pradėjau sekti man įdomi žmonės, kurie man kalba būtent įdomiom temom, seminarai, webinarai, ir tada visur buvo tas, kad tu gali, gali daugiau negu kiti sako, mokyklai nemoko ir panašus dalykai. Tai vat, tas ir suformavo iš esmės. Kaip pas ta? Pas mane buvo galbūt tas dalykas, kai aš daug kam tą istoriją supasakęs, tai papasakosiu ir šiandien. Tai mano visa ta kelionė prasidėjo nuo to, kad mes tiesiog su drauge taip vakare gulėjom, taip pradėjom šnekėtis ir sako, Tomai, sako, nenorėtum, sako, pinigų stirbti. Žinai, jisai jaunas, pinigų tai labai norisi, ne? Jo, jo, norėčiau, čia bilio, kaip varom, davai, kalam pinigus, čia suksim varkes. Taip. Ir tada sukam tokias varkes, kad praradau 500 eurų, nes pirkau tiesiog greito praturtėjimo kažkokius ten kursus. Daugiausiai, ne? Kiek galima buvo prarasti. Aš manau, kad yra labai mažai, kiek galima iš tikrųjų prarasti ir aš iki čia tai vadinu pelningiausią savo investiciją, kadangi jeigu ne tai, aš nebūčiau atėjęs iki čia, kur esu dabar. Bet mano kelionė taip ir prasidėjo, kad aš tos pinigus tada praradau ir aš supratau, kad reikėtų kažką būtent daryti. Ir tuomet tas pats draugės pusbrolis man parekomendavo pažiūrėti Žilviną, nuo ko viskas ane ir prasidėjo. Tada atsirado Gintaras Pociūnas, kurį aš pradėjau taipogi sekt. Ir tada iš tikrųjų supratau, kad galima gyventi iš tikrųjų geriau. Bet jeigu taip žiūrint iš gyvenimiškos pusės, kada aš jau aš net iš tikrųjų nuo anksčiau mąstydavau, kad taip turėtų aš nuo 16-15 metų būtų tas pacukas, galiu sakyti, kur varydavo į sodybas, ten, žinai, nebūdavau tas, kur eina muštis, bet tas, kur su visais bendrauja. Bet turbūt, nežinau, ar žinai tą jausmą, kai tiesiog būna sodyba, būna gimtadienis, faina vakare, atsikeli sekmadienis ir tau taip iš tikrųjų ne tai, kad bloga, nes, nu, ta prasme, nu, jaunas, ne, to, kaip sakyt, liaudiškai pachmielagi nepatiria, ne? Bet man iš tikrųjų buvo tas toks jausmas, kad, blemba, dabar sekmadienis, aš nieko neveiksiu, ten galbūt, jeigu rudenis, ten oras prastas, ir rytoj aš einu į studijas, kurios man visiškai nepatinka, darbas man nepatinka, ir bet tada sumašiau. Nu, bet taip normalu, nu, taip visi. Pradžiai buvo, tiesiog, aš kaip ir sakiau, tarkim, tau nekartą, mano, tarkim, tėvai, nu, yra būdų samdomi tiesiog darbuotojai, ne, nėra taip, kad ten skundžiasi savo darbą ir taip toliau, nu, bet aš vis tiek norėjau kažkada, mano, tas pirmas tikslas buvo, aš noriu milijono. Bet ne? Iš kur tas, ta prasme, kaip tai susiformavo tavo dėdė milijonierius, nu, ta prasme, ne, kaip? Ne, pas mane, apsitai, aš nežinau, ar giminė yra kažkoks žmogus, kuris susima savo verslu, bent iš man pažįstamos giminės, tai iš tikrųjų ne, pas mane vis laiką būdavo tas galbūt vidinis noras ir vėlgi neįrodymas kitiems, kad čia noriu verslai kurti ar kažką, bet tiesiog tas toks savo vidinis įrodymas, kad, nu, tikrai galiu gyventi geriau, noriu padėti, nu, nepaslaptis ir taip pačiai šeimai galiu padėti, ta prasme, jeigu aš daugiau pinigų uždirbsiu, tikrai galiu padėti ir savo tėvams, savo mamai, kuri galbūt ten dirbs darbą, kur lenks savo nugarą, tai aš geriau aš jai finansiškai padėsiu ir matysiu, kaip jinai geriau šypsas, jinai geriau ten namie bus darže, kadangi mano mamai labai darže patinka, ane, tai geriau tenai darže mėgausis, ten tas daržovės atindama, negu ten eisi darbą, lenks nugarą, ten gaus kokia išvarža. Tai realiai pas mane tas atėjo dalykas, kad, nu, nebuvo, kad ten kažkas verslininkas, bet tiesiog, nu, mes visi matom internete gražias mašinas, gražius namus ir kaip taip jos nepagalvoji, o ką man reikėtų padaryti, vėl tas pats prieinam prie klausimo, aš tau uždaviau klausimą, o ką man reikėtų padaryti, kad ir aš turėčiau tokį namą, tokią mašiną galbūt ir taip toliau. Ir tai taip ir prasidėjo viskas, kad sakau, netuodė, reikia kažką padaryti. Iš dalies būdavo keista, kaip labai jauni žmonės, iš tikrųjų, ten jis visakiais pinigais įsima. Nu, bet ta prasme, tu matai Žilviną, tu matai ten Gintarą Pociūną, netrodė, nu, tai netikra. Nu, nes daug socialiniai medijai to yra. Pradžiai nesumeluosiu ir neįžeidžiant Žilviną, pradžiai pagalvojęs, aš galvoju, kas čia per ekspertas, ne? Bet aš nebuvau paskaitęs jo YouTube aprašymo, kad jis yra 15 metų verslė, kurį įmonė, tada spartau. Blemba, 2.6, tai iš blemba, 5 metai man buvo, ne? Tai galvoju, nu, aš suprantu, kad tikrai daug darbo reikėjo įdėti, tai nebuvo tokio, žinai, dalyko. Pradžiai gal ir buvo, kad netikra, bet taip ne. O pas tave, ta prasme, aš norėjau dar pakalbėti su tavim ne tik apie tą finansinį laisvę, bet mes kalbam apie karjerą be diplomo, ir diplomas labai susijęs su mūsų studijom, ne? Tai tu, aš, esame metę studijas, nieko nebaigę, ne mokyklą, bet mokyklą baigęs ar ne? Baigęs. Ai, aš irgi baigęs, okay. Ir kaip būtent reagavo tavo aplinka, kai tu norime studijas, ką jie sakė, ką galvojo, ką tėvai? Tai, žinai, taip pasakėjo aplinka, lik visi dabar. Jums ir žinos, kad ta prasme, kad aš čia, jo, visi aplinkojo. Tai ne faktas. Tai aš galvoju, kad, nu, aplinka, tai iš esmės artimiausi tėvai ir giminaičiai, ne? Tai giminaičiai galbūt ne taip, nu, ta prasme, jie nelabai ten ir iki šiol, mano, žino, bet tėvai, tai tėtis palaikė, mama, o atvirkščiai, tai yra mama palaikė, tėtis nelabai, nes tėtis yra, nu, tokio požiūrio, kad vis tiek kažką tai reikia baigti ir tam argumentų nėra. Ir aš manau, kad yra daug tokių žmonių, kurie, ta prasme, tiesiog
reikia ir viskas, ir nėra argumentų. O mama tokia, nu tai pabandysi, pavyks, nepavyks, pasižiūrėsi. Ta prasme, nepavyks, grįš atgal. Ir aš lygiai taip pat tą patį ir perėmiau, kad o pabandom. Ta prasme, pabandysiu ir žinosiu. Aš studijavau avioniką, tai aviacijos elektronika yra. Tai studijavau tik tai metus laiko, nu, pabaigiau pirmą kursą ir iš esmės tiek daugiau nelabai ką. Ir nebuvo po to minties, kad galbūt, nu, visiek minėjai, kad startas buvo prastas, nebuvo taip. Minties, kad sugrįžti studijas ir paleista finansų konsultantų veiklą? Startas buvo pradžiai prastas, tada aš nusprendžiau pasiimti akademinio atostogų ir dar save išbandyti. Nežinau, kodėl, vėlgi patikėjęs, tiesiog atrodo idėja, kad nu gerai, nepasisekė čia kelis mėnesius, nepasistatų čia labai taip greitai viskas, tai dar nusprendžiau, o paskui jau pamačiau rezultatą ir kad čia iš tikrųjų galima. Ir paskui, kai jau oficialiai mečiau studijas, jau nebebuvo kelio atgal, arba darai. Jo. Okay. Ir kaip tu šiaip galvoji, ta prasme, nu, vat mes vis tiek, mes esam jauni, ne, čia niekam nepaslaptis, tai kaip tu galvoji, kur yra ta sėkmės paslaptis, nes, nu, tikrai, nu, jeigu būtum tu vienas, tarkim, arba aš vienas, galbūt būtų išskirtinumas, bet jeigu mes esam abu ir tikrai pažįstam dar daug tokių jaunų žmonių, kaip tu galvoji, kodėl būtent, nu, ne visi tampa sėkmingi būdami jaunais, kodėl ten kiti studijuoja tai, kas jiems nepatinka, kas yra per klaidos būtent pas juos? Nu, aš galbūt taip neįvardinčiau, kad ta prasme sėkmingas čia aš jau, bet ta prasme kažką tai padaręs galbūt daugiau negu kiti, bet nelabai taip išskirčiau, kodėl nepasiseka. Aš tikrai manau, kad tokių kaip mes yra daug. Labai daug, ta prasme, tikrai norinčių daugiau, tiesiog aplinka galbūt aplinka ir pats nenoras išsiskirti, kitų nuomonės, baimė tiesiog ir panašiai, va tokie dalykai, nežinau, ką tu galvoji. Aš iš tikrųjų galvoju, mes esam užgildenę tą temą su tavimi dar anksčiau, bet esminė problema yra ta, kad žmonės žino, ką jie nori daryti, ne, tarkim, žino, kad aš noriu nukeliauti ten ir ten. Jie žino, ką reikia daryti, ne, žino, ką reikia daryti, bet problema yra kame, kad jie nedaro. Ne? Ir čia yra esminė vieta, realiai, nu, tu paimk vieną knygą, perskaityk ir viską iš jos padaryk, tarkim, knyga Napoleono Hilo, mąstyk ir būk turtingas, ne, ten net 54 savaičių kursas berods yra, kur kiekvieną savaitę turi kažką daryti. Ir jeigu tu viską iš ten padarysi, tu ir tapsi turtingas, tikrai tapsi. Ir tu gali pasimti 50 knygų, visas jas perskaityti, nieko iš jų nepadaryti, ne, nes tiesiog, tu žinai, žiūrėk, aš žinau, kaip reikia valdyti pinigus, bet aš nevaldysiu pinigų tinkamai, ne? O kitas žmogus gali, ta prasme, žinot ir daryti, ir pasiekti rezultatas būtent keisis. Jo, nes galbūt atrodo kvaila čia dabar, nu, atrodo skaitai knygą ir nori pasiimti daugiau, bet, nu, ten sena informacija. Nu, toksai atrodo ir tada nieko nesiemi, galiausiai nieko nedarai, bet aš visiškai sutinku, ta prasme, kad geriau imti ir padaryti tiesiog, arba, nu, bent jau pabandyti, ta prasme, po 3 dienų žmonės pamiršta. Nu, dažniausiai, jeigu tu kažkur tai suklydai ar kažką tai padarai, ne taip. Jo. Turiu tau tokį klausimą, kuris turbūt daugelį būna, kas eina tą visą karjeros skriptimi, visiems tikrai būna sunku. Taip. Ką tu darai, kai tau būna sunku? Lyja. Pradėjo vanduoti vietą. Okay. Ką tu darai, kai tau būna sunku? Ką aš darau, kai man sunku? Jo, nu, tarkim, tau kažkas nesiseka, tarkim, nu, gerai, pavyzdys, ten neturiu klientų, ne? Neturiu kam paskambinti, neturiu ko konsultuoti, tarkim, pas mus būna. Arba šiaip tiesiog psichologiškai sunku. Ką tu darai? Jo, ta prasme, ką aš darau, kai man nesiseka, aš tiesiog darau. Nu, ta prasme, aš tiesiog kartoju ir darau. Nu, aišku, analizuoji, ne? Esminis dalykas, kad reikia įsianalizuoti ir išsiaiškinti, ką tu darai ne taip. Ir toliau darai, nesustoji ties tuo, nesiskundi, bet eini galbūt pas žmogų, kuris išmano, nu, geriau tą dalyką ir klausi jo, kaip jam pavyko ir viskas. Tai ta prasme, svarbiausia esminis dalykas yra nesustoti, kaip pas tave yra. Pas mane realiai, tu pasakai vieną dalyką, ką aš norėjau pasakyti, ne, jeigu tu manęs laukiai, aš jau buvau pasiruošęs, tai man kai būna sunku, aš anksčiau, ta prasme, kai man būdavo sunku, tiesiog naidavau, atsiguldavau lovą, galėdavau, nieko nedarydavau. Ir tau tada momentą, kai tu guli, ne, tu nieko nedarai, tau gerai. Bet kai tu atsikeli ir tu galvoji, dabar visą tą laiką man buvo sunku, tai vietoj to, kad aš būčiau kažką daręs, aš dar pragulėjau, man dabar dar sunkiau, tai aš realiai einu ir dirbu, ir man tas dalykas labai padeda, nes aš darau tai, kas man realiai patinka, bet tai, kad tu darytum tai, kas tau patinka, kartais turi daryti tai, kas tau nepatinka, kad tu pasiektum mane tą tokį būtent jau, nežinau, kaip čia pavadinti, tą etapą. Taip. Ir tada aš einu dirbti, ta prasme, jeigu aš neturiu, nežinau, kontaktą, aš einu, aš kažką darau socialinę mediją su reklama, kadangi aš labai, labai mažai dirbu, turėjau tik vieną reklamą, tai realiai su reklama nedirbu, bet tiesiog, nu, tu žinai, kad, žiūrėk, turiu porą draugų, kuriem dar neskambinu, ne, galbūt jie laukia mano skambučio, kas gali blogiausiai atsitikti, jeigu jam paskambinsiu, jie pasakys ne, viskas gerai, ne, kas gali geriausiai atsitikti, aš galėsiu su juo darbuotis. Bet iš kur ta prasme tokia vat motivacija, nes dažniausiai, nu, tikrai nusvyra rankos, nu, čia yra pirminės
stadija, per kurią visi praėjo ir, numanyčiau, ir pasiekė, ir nusėkmingi žmonės, ne? Bet tu sakai, vat, aš pasidarėjai tokią tarsi išvadą, kad reikia eiti ir dirbti, ne? Nežinau, ar esi girdėjęs tokį posakį, kad norint, kad tau sektųsi, tau turi skaudėti, ne? Ką tau skauda? Nežinau, iš tikrųjų, po varžybų kartais koja skauda, jeigu ten pažaidžiu, bet jeigu taip žiūrint iš tos pusės, kad man kažkas skaudėtų, nes tu sakai, kad sektųsi turi skaudėti. Vidinė tokia motivacija, sakykime, ne, dėl ko, nes kai kurie, nu nežinau, aš pateiksiu tiesiog pavyzdį, kolegos turi įsipareigojimų, turi vaikų ir panašiai, jie nori aprūpinti savo šeimą, tai yra tarsi kažkoks, tarsi truputį finansinis skausmas, ne? Koks yra pas tave skausmas? Jo, aš dar trumpai patiksinsiu klausimą, tai šiaip žmonėms būna, kad skauda, ne? Taip. Ir aš dabar nesinėjau sužiūrėtęs, kad žmonės, tarkim, turi gerus rezultatus, nes jiems skauda, arba Taip. Jie jaučia malonumą, ne? Tai man nieko neskauda, ką man gali skaudėti, būsto kredito neturiu, vaikų neturiu, gyvenu, ten gyvenau su tėvais, turiu stogę, turiu maisto, man nieko, man, aš susidirbu pinigų vasarą, aš iki tos vasaros 100 eurų būnu bendrai išleidęs per 12 mėnesių, tai ką man gali skaudėti, ne? Ja. Bet kalbant iš to, kas mane galbūt motyvuoja, ne, nes tarkim, nu, kodėl aš tarkim taip daug dirbu ir panašiai, aš apstai, kai man buvo tarkim sunku, sakau, kad reikia dirbti, ne, tai aš darbas tai neturiu minį, kad ten turi dirbti kažką daryti ir taip toliau, bet tu vis tiek turi, nu, pagalvot, kodėl taip yra, daryti, kaip tu minėjai, analizę. Kažkokias ir taip toliau, ne? Taip. Tai aš iš tikrųjų tą visą motivaciją atrandu ne iš skausmo, bet tiesiog nu, iš to malonumo, nes realiai, nu vis tiek, jeigu tu daugiau darbuosies, tu daugiau žmonių padėsi, man patinka, kad mūsų veikla yra labai prasminga, kad mes padedam Lietuvoje su finansiniu raštingumu, ne? Ir kai tu matai, kad žmogus atėjęs visiškai žalės finansuose išeina ir tau dėkoja ir tu matai, kad tu jam padėjai, ne, galbūt jo šeimai finansus tvarkiai, nes dabar vaikai galės, nežinau, ten po saldainį, po žaislą nusipirkti naują, ten gerai, aš jo turiu klausimą, bet o kokia nuomonė ta prasme tavo, nu vis tiek susitinkat gyvai ar online ir jie mato, nu iš veido mato, kad vaikas. Ne? Tai kokia jų yra nuomonė, ar esi susilaukęs replikų? Jo, iš savo, nežinau, galbūt jau 1000 konsultacijų supravedęs, galbūt dar nesu, bet nebuvo tokio klausimo dažnai, kiek tų metų taip toliau. Esu sulaukęs du klausimus. Ir tie klausimai buvo iš jaunų žmonių, taip. Ne? Tai aš kaip sakiau, sako, tai ką tu baigė, sako, kiek tų metų, ir aš toks sakau, nori atvirai, kad paskaičiau. Sako, tu aišku, nu tai sakau, tai gerai, tai žiūrėk, pasakysiu labai atvirai. Sakau, aš baigiau mokyklą, aš pradėjau studijuot, mečiau studijas ir atėjau, sakau, finansus, ne? Sakau, bet aš labiau vertinu žmogaus išprusimą negu išsilavinimą, tai jeigu žmogus yra išprusęs, aš nemanau, kad ten reikia jam eiti pagal tą valstybinę ten sistemą, kaip ten jį mokins viską ir taip toliau, ne? Nes drąsiai galiu pasakyti, kad būdamas M Capital kompanijoje, aš tikrai išmokau žymiai daugiau per tuos metus kelis negu ten per 12 metų mokykloj. Tai realiai, būtent aš ar atėjo. Mokykla yra bazė, o čia jau toksai šiek tiek aukštesnis lygis, nes mokykla apskritai nemoko apie finansus. Jo, tai aš manau, kad papildžiu šitą klausimą, dėl ko žmonės galbūt neklausdavo, kiek man metų, nes aš visą laiką pasitikėdau savim. Ta prasme, aš pilnai žinau, ką aš darau, aš pilnai žinau, ko aš galiu padėti, ne? Ir jeigu aš norėčiau pastarkim pas 16 metų susitvarkyti kompiuterio ir aš matyčiau, kad manęs iš karto diktuoja, ką čia reikia daryti, aš matyčiau, blemba, jisai profas, ne? Jisai jaunas, bet jisai profas. Bet čia nuo požiūrio taip dar. Jo, nu aišku, galbūt kiti žmonės ir galvodavo, kad jaunas, galbūt tiesiog to nesakydavo, bet labai retai to susilaukdavau ir esu netgi paklausęs kai kurių, sakau, manęs paklausdavo klientai, kiek tų metų, aš sakydavau, o pabandyk atspėt. Tai duodavo ten 25-27, mano galvoju. Taip, nu, aš tai manęs, kai klausia metų, sakau, o kiek duotumėt ir visą laiką jų teisingas atsakymas, tai kad ir kiek be pasakyto, 25, sakau, atspėjot, nes pradžiai tas buvo, bet paskui jau dabar, ta prasme, kai tu jau esi užtikrintas tai, ką tu sakai, tu, nu, ta prasme, žinai, tai dabar jau sakau, ta prasme, 22, taip, ir ta prasme, nebūna kažkokių tai, nu, problemų dėl to. Mhm. Ir tada, jeigu atsakėm realiai iš tą klausimą, kadangi manau, kad plačiai ganėtinai neatsakėm, galim truputėlį, aš turėjau tu vieną tą klausimą, esi finansiškai laisvas ir dabar, žinai, daug žmonių galvoja, ypač jaunų, kad blemba, tai čia kuo greičiau pasieksiu, čia galėčiau nebedirbti ir taip toliau. Tu esi finansiškai laisvas, tu galėtum dabar nebedirbti, ne, nes tavo tos nekilnojamo turto nuoma patenkina tavo poreikius. Ar nėra tokio momento, kad nebenoriu dirbti viskas dabar, ar toliau tavęs nedarbuojasi? Nu, ta prasme, aš galbūt nebedirbčiau mėnesį, bet aš vėliau vis tiek kažką tai daryčiau, tai mano galbūt tik... Atsibostu ar dėl ko? Nu jo, atsibostų, nes neturėtum ką veikti, tai ta prasme, mano visa aplinka dirba, aš ne. Nu tai toksai, kada mes susimatysim su jais savaitgaliais po darbo, tai mano tiesiog lūkesčiai yra didesni, nu ta prasme, norisi dar daugiau. Aišku, galima sakyti, kad niekada nebus mažai pinigų, bet ta prasme, yra tiesiog, nu,
užsibriežta riba, nu, nėra tokios, vat, kad ribos su pinigais, bet aš ką noriu pasiekti ir aš suprantu, kad man dar trūksta to. Tai ir viskas, nes man, mano darbas yra ne tik darbas, bet ir augimas. Ne? Ir būtent man, jeigu aš nesimokau, jeigu aš neskaitau knygos, jeigu aš neklausau webinaro, nu, aš šiek tiek taip visiškai gal kardinaliai pasakysiu, bet degraduoju. Nu, ta prasme, jeigu aš nieko neišmokau, nieko nesužinau, ką aš galėsiu panaudoti. Taip. Tai va dėl to ir yra tas, kad pastoviai stumiasi, nes tiesiog nori daugiau. Jo, o aš realiai labai su tavim sutinku toj vietoj, kad skai degraduoja, ne, nes aš jeigu per dieną kažko neišmoksti, kad ir savaitgalį nepažiūri kažką ten minutės laiko įdomaus reels apie kažką, ne, tokiu atveju tu galvoji, blemba, nieko naujo nesužinojau. Bet tu iš to, ką paminėjai, kad tavo veikla visa kita, ne, nu mūsų veikla, nes mes esame bendroje veikloje, yra ir augimas. Ar taip ir padeda tau, kad tu būtent esi finansiškai, tarkim, jeigu tau darbas nepatiktų? Taip. Ir būtum dabar, tarkim, turėtum tokią pačią situaciją, eitum darbą ar ne? Gal eičiau, bet ta prasme trumpam laikotarpiui, kad pasiimti kaip bankomatą iš veiklos. Nu, ta prasme, kad pasiemi ten kuo daugiau pinigų įsidirbi, bet aš manau, kad tai šiek tiek ir per vertybės skirstų. Tai dėl to ir sakau trumpas laikotarpis, max metai. Tai iš to, ką pasakėjai, ar galim užtvirtinti tai, kad tu turėtum daryti tai, kas tau patinka, ne? Nes realiai, nu, jeigu tu sakai, kad trumpą laikį eičiau, tai tu vis tiek tada ieškotum vietos kitos. Galbūt taip labai banaliai skamba, nes aš daugelį, kadangi dalyvavęs webinaruose ir apskritai žiūri video ir ten daug daryk tai, kas tau patinka, monetizuok tai, kas tau patinka. Tai ganėtinai taip banaliai skamba. Tai mano galbūt pasiūlymas yra daryti tai, kas patinka, bet daugelis net nežino, kas patinka. Ne? Tai tiesiog bandyti ir daryti, kad ir dirbti nemokamai, savanoriauti ir suprasti, kurioje tai veiklo. Ir nereikia nustepti, kad ta prasme, kad žmonės keičiasi ir jeigu tau šiandien patinka tai, tai po 5 metų tau patiks kita ir tai yra visiškai normalu. Tu neužsibrėži savo ribos. Jo, jeigu dabar, tarkim, tavo ateina žmogus ir sako, žiūrėk, Tomai, aš noriu daryti tai, kas man patinka, duok man, tarkim, ten, nežinau, 2-3 patarimus. Ką man daryti, kažko paklaus, kažko, ką būtent tu patartum, bet jeigu dabar ateitų pas tave jaunas žmogus tavo metų, tarkim, ne 22, ir sakytų, Tomai, aš noriu daryti tai, kas man patinka, bet aš nežinau, kas man patinka, ką tu jam patartum. Tai aš jau kaip ir patariau, iš esmės, tai savanorystė ir įvairių veiklų bandymas ir neužsibrėžti savo kažkokio, tai kažkokias linijos, kad dabar aš tai visą laiką darysiu, jeigu aš jau pabandžiau, tiesiog keistis ir tiek. Tai aš manyčiau, kad esminis dalykas, norint pasiekti rezultatų, galbūt jeigu taip reikėtų įvardinti, tai disciplina vienareikšmiškai, žingeidumas, tu visur gali tapti savo srities tiesiog specialistu. Ir turi būti didelis noras turėti daugiau, norėti daugiau. Aš manau, tokie esminiai dalykai, kas iš tikrųjų na, augina. Taip, tai kad tu ką tik paminėjai žodį disciplina. Ir aš manau, kad mes galim jį pridėti prie mūsų ankstesnės temas, ką mes šnekėjome, ne, tarkim, kai mum būna sunku, ne? Tai dėl ko vieni žmonės, tarkim, ten pasiekia kažkokius rezultatus, kai jiems būna sunku, o kiti pasiduoda, tai čia yra ne dėl to, kad čia vienas nori, kitas nenori, tiesiog yra disciplina. Taip. Nes į sporto salę juk irgi tu ne vis laikai, ne tau būna koja skauda, ne, bet tu turi eiti, nes tai yra disciplina. Tuos laikaisi, kai tu išsiugdai pas save discipliną, tai laikui bėgant tu pripranti ir prie tempo ir prie visko. Nes būtent taip ir yra pasiekimi rezultatai. Nu, ta prasme, ne per vieną dieną čia tampama milijonieriais ar panašiai. Taip, nu, kaip tau per pusę metų, ne, atrodo, nu, jeigu skamba iš šono, pusę metų nekilnojamas turtas, ta prasme, pusę metų čia yra vienas projektas pusę metų truko, bet ta prasme, ėjimas link to truko 3 metus, kas irgi atrodytų trumpai, ne? Bet vėlgi, kaip ir sakiau, kadangi yra nu, ne nuo 8 iki 5, darbas, o yra žymiai daugiau. Jo, tai jeigu mes tarkim, dabar aš tau turiu tokį klausimą, kas toliau? Ne? Nu vis tiek, tai, nu, kaip sakyt, finansinį laisvę tikrai paminėjom ne kartą, konsultuoji toliau žmonės, kita, kokie tavo tolimesni planai, ta prasme, karjerai? Tai aš iš tikrųjų, tiesą sakant, tai esu pasižymėjęs ir toj laiką planuoti metinį planą, darausi tokį kaip metinį planą, tai rytoj bus iš tikrųjų aišku, bet aš manau, kad nenustosiu dar metus laiko daryti tai, ką darau, tai faktas. Ar bus dar kažkoks vienas projektas su nekilnojamu turtu, klausimas galbūt bus. Tai užsikabliavai, ne, jau ant to. Nu, ta prasme, kai jau žinai sistemą, jau šiek tiek antras tarsi lengviau, nu, bent jau taip save godė, aišku, ten daug yra niuansų ir panašiai. Tai, nu, rytoj planuosios, galima taip atsakyti, kaip pas tave.
Mano planai, nežinau, aš kartais būnu, galbūt neturiu tokio aiškaus plano, aš aišku žinau, dėl ko aš esu savo veikloje, dėl ko aš tai darau, ne, mes turim tos vidinius taip. Kodėl. Ir čia vėlgi pertraukiant save, rekomendaciją žiūrintiems, tai kai einate kažkokią tai veiklą, tai jūs turite privalo tiesiog savo klausimą užduoti, kodėl. Nes jeigu jūs žinosit, kodėl jūs tai darot, tai jums bus žymiai paprasčiau, nes yra, tarkim, pas mus veikloje žmonių, kurie iškrenta. Ir kaip mūsų direktorė Gintė sako, dėl ko pas mus iš veiklos iškrenta žmonės, tai ne dėl to, kad ten jie kontaktų neranda, skambučių nedaro ar bijo, bet tiesiog nes jie nežino, kodėl čia atėjo. O kai tu žinai, kad tarkim, kodėl, tarkim, yra žmonių, kurie, kaip ir minėjai, ateina dėl to, kad šeima galėtų tiesiog išlaikyti, kad šeima geriau gyventų, jie žino savo kodėl ir jiems motivacijos netrūksta dėl to. Tai mano kokie tolimesni planai yra, aišku, toliau eiti konsultavimo keliu, man labai patinka konsultuoti, nors jau tikrai plėčiu ir savo komandą nemenkai, turiu virš 10 žmonių savo komandoje. Patinka ir vadovaut, kadangi šiaip dar vienas iš mano, galbūt ir, nu negaliu skaityti projektų, bet tiesiog toliau žengiant savo karjeros kelyje, yra lektorystė, kadangi aš sakiau, kad pasibaigus dabar po įmonės gimtadienio spalio, tai pradėsiu eiti tikrai to lektorystės keliu, kadangi šiaip jau viduje įmonės tam tikrus mokymus vedu ir iš tikrųjų labai patinka, man labai patinka dalintis, man labai patinka ir dabar netgi išneikėti, ne, jaučiuosi toksai, kad norisi kuo daugiau pasakyti, ne, bet kad nesuvelt, ne, tai aišku lektorystė, daugiau perėjimas į vadovavimą ir tada aišku tas pats konsultavimas. Čia yra metinis planas ar čia yra, ta prasme, kažkoks ilgesnis laikotarpis? Bent jau žiūrint, žiūrint ką, jeigu mes priimtume lektorystę, tai pusės metų bėgė, aš jau žadu tuos, ne pusės metų, iki naujų metų, aš jau tikrai pirmus žingsnius būsiu padėjęs, ne? Nes jau ir iki dabar esu padėjęs, bet ten oficialiai viduje įmonės. Tada, kalbant apie konsultavimą, aš manau, kad dar kokius 5-7 metus aš tikrai noriu konsultuoti, nu, kiek man 20 metų, ne? Kalbant iš vadovavimo, aš taipogi noriu augdyti savo komandą, bet jeigu laikui bėgant matysiu, kad nebespėjau, tai logiška galbūt tam tikrus darbus reikės perleisti asistentį ir taip toliau, žinai. Bet pas tave planas nuo to, kai tu pradėjai veiklą, tu taip pradėjai planuoti, ar apskritai pas tave visą laiką buvo kažkoks planas? Aš nemokėjau planuoti. Aš kai atėjau, ne, aš ten nei uždarbį nieko, nes pas mus sako, net tu uždarbį turi tinkamai susiplanuoti, negu nori tiek ir tiek uždirbti. Tikslą jo galbūt, sakykime, išsikelti. Jo, ir tas uždarbis tai neturėtų ten būti, kad ten, oi, lygiai tiek ir tiek, net, net su centais tu gali įsiskaičiuoti, kiek ten tu tiksliai nori uždirbti. Ir pamiršau tavo klausimą, jeigu nuoširdžiai. Ta prasme, ar visą laiką planuodavai? Ai, supratau. Jo, tai ne, kai ties, aš labai nemokėjau planuot, matai, aš kai ten planuodavau, aš atėjau iš vis, tiesiog, nu, tu kai atini, ką tau doleriuką akysia, aš noriu pinigų užsidirbti ir visą kitą, bet... Ta prasme, ir mokyklos, nu, meigoje, sakykim, ar tu planuodavai, nu, vis tiek, ką tu nori padaryti, ten, nežinau, su futbolu susijusius dalykus. Buvau planavęs apie... Tiesiog karjerą su, kadangi tekė būti ir A lygoj, a ne futbolį ir visą kitą, buvau su to planavęs, bet aš tuomet nemeluosiu, pagalvau apie atlygį, kurį aš galiu galbūt Lietuvoje gauti, ne, kad man tikrai reikėtų keliauti ir į užsienį ir buvau ten iš vieno kolegos pažįstamo, kuris Italijoje žaidė, gavęs pasiūlymą, kad galbūt pasibandyti savo Italijoje. Bet nežinau, galbūt savim pilnai nepasitikėjau ir aš vis laik norėjau būti žmogus, kur dirbu ofise su švarku ten, žinai, sėdžiu prie kompo, man nereikia dirbti purvino darbo, bet tas purvinas darbas, aišku, yra su psichologija po to. Taip. Tai realiai neplanavau aš taip tiksliai, va dabar jau prasidėjo tokia, pats išmokau aiškiau planuot, bet kad dabar tai planuočiau tiksliai, tai aš ką pastebiu, kad ta prasme šita veikla, kurioje mes esame iš esmės, nu, keičia ta prasme žmonės, nu, tave bent jau aš tikrai asmeniškai žinau dabar, tai matau, man kad ir lektorystė, man čia yra planavimas. Kaip koks Harvardo universitetas ant kelių, žinai, vidui, tai vis tiek, kadangi mes einam link pabaigos, ne, manau, kad reikėtų keletą ir išvadų padaryti, tai iš savo pusės, ką aš norėčiau pasakyti žiūrovams, tai kad iš tikrųjų darykit tai, kas jums patinka, ir įsibandykit kuo daugiau skirtingų sferų, bet tose sferose jūs privalo tiesiog atsiduoti 100%. Užduokit savo klausimus, jeigu kažkas nesiseka. Tiesiog nepraleiskite tos pačios M-Capital karjeros pristatymo galimybių anketos, nes mano gyvenimą tai pakeitė, nors buvau tiesiog eilinis studenčiokas, bet pasikeitė gyvenimas kardinaliai. Ir svarbiausias dalykas, tai imkitės veiksmų, taip pat kaip ir su dabartinio karjeros pristatymo registracija, tai jeigu jūs tiesiog pasižiūrėsit, kas ten per registraciją, tai nieko ir neatsitiks, bet jeigu jūs užsiregistruosit, kas blogiausio gali atsitikti, jūs pasižiūrėsit į galimybę. Kas geriausio gali atsitikti, tai bus taip kaip ir man arba dar geriau. Tai iš manęs būtų tiek, kokį palinkėjimą tu galbūt turi. Aš tai galbūt pasikartosiu, tai kad tai, ką mes dabar papasakom, aš tikiuosi, kad jūs pajautėt, nu bent jau kažkas pajautė tą patį, ir kad mūsų istorijos nėra išskirtinės. Ir tai tikrai daug kas gali pakartoti. Manau, kad tokių, kaip mes esame, tikrai, tikrai daugiau. Tiesiog reikia imti ir daryti. Kaip Tomas sakė, pasinaudokit galimybę.
Ir nežinau, galbūt ateityje mūsų keliai susimatys ar susitiksim. Aš tai tikiuosi, kad mes susimatysim. Tai labai ačiū žmonėms, kurie žiūrėjot ir jūsų laukia sekanti paskaita. Tai sėkmės jums. Ačiū. Taip, ačiū dar kartą Tomai. Ar aš girdžiuosi ar matausi? Eterija, puikiai. Žodžiu, turiu aš jums žinutę. Visi, kas stebite, žiūrite, pakomentuokite vieną dalyką, ką išsinešate iš šių Tomų diskusijos arba pokalbio. Man tai jie iš tikrųjų yra jauno, drąsaus, nebijančio rizikos prisiimti žmogaus ir ambicingo žmogaus pavyzdys. Ir aš tikrai nuoširdžiai norėčiau palinkėti visiems, kurie turi kažkokio abejonių, bet turi svajonių, kad įveiktų. Nes aš esu kažkur matęs, kad jeigu yra kažkokia baimė, tai kad mes privalom eiti būtent į tenai ir padaryti kažkokį pokytį, nes tai laukia mūsų augimas, mūsų proveržis. Ir dabar sekantis pranešėjas turėtų būti Darius Pietaris. Bet aš jums turiu dabar va tokią gyvenimišką pamoką, kurią ir aš turiu išmokti ir jau ne kartą gyvenime esu pakliuvęs į tokią situaciją, kada viskas griūva. Atrodo, tu viską susiplanavai, bet jeigu turi lūkestį, kad viskas bus idealu, tai mes turim labai didelę galimybę nusivilti. Nu, pavyzdžiui, jeigu mes organizuojam konferenciją, kur yra keli tūkstančiai registracijų, neaišku, kiek dalyvau žmonių, mes jau esam surinkę virš 10 tūkstančių peržiūrų, 5 tūkstančius valandų jau žmonės skyrė šitai konferencijai, edukacijai, iš tikrųjų įspūdingi skaičiai. Ir dabar įsivaizduokit, aš turiu tokį, na, kaip vedėjas, kaip organizatorius, atsakomybę ir jaudulį, kad viskas įvyktų idealiai. Kad ten televizorius rodytų, kad skaidrės rodytų, kad garsas būtų ir taip toliau. Ir aš esu nuolatiniai įtampoj. Bet jeigu aš galvoju, pakeičiu savo nuostatas ir lūkesčius, kad jo, natūralu, tai yra tiesioginė transliacija, nuostabus renginys ir kažkas gali nepavykti, tada tai yra gyvenimas. Ir šiuo atveju noriu papasakoti jums labai įdomią istoriją. Tai istorija yra tokia, kad aš šiandien gaunu iš lektorių skaidrės, mes pasitvirtinam su technika prižiūrinčiais žmonėmis, kad viskas eiktų sklandžiai ir laukiam lektorių, kurie atvažiuotų. Ir aš skambinu Dariui, kuris turi dabar būti ir sakau, na, kaip? Jisai, kas kaip? Ir aš sakau, tai važiuoji pakeliui, tai kad mes rytoj Vytautai susitarę. Ir aš, ir iš tikrųjų tai sakau, tai gal tu esi netuliesi kažkur? Sako, jo, Kaune. O mes čia Vilniuje filmuojam. Spėkit, kaip aš jaučiuosi. Viskas griūva, ne pagal planą. Kas dabar bus? Bet Darius yra nuostabus savo srities specialistas ir jisai sako, gerai, aš sėdu į mašiną ir atvažiuoju. Tai tuo tarpu sekantis pranešėjas po jo turėjo būti Žilvinas Butkevičius ir jisai yra kur kas arčiau. Tai Žilvinas Butkevičius važiuoja čia ir jisai prisijungs prie mūsų netrukus. Bet visą šitą laiką, kurį mes turim, kol sulauksim Žilvino ir Dariaus Pietario, aš jums papasakosiu tikrai įdomią istoriją. Tai reiškia, mes padarysim su jumis minties eksperimentą. Ar galima skaidrės matyti? Taip. Ir tas minties eksperimentas jau matosi skaidrės. Taip, gerai. Yra iš M-Capital karjeros pristatymo, tai reiškia tiesiog idėja jums, o kas būtų, jeigu būtų, ane? Ir tuo įsijungiam. Idėja jums, o kas būtų, jeigu jūs būtumėt finansų konsultantais, ką jūs galėtumėt padaryti? Tai jūs lygiai taip pačiai prisidėtumėt, kaip ir mes prisidedam prie švietimo ir žmonių gyvenimo keitimo. Ir tas keitimas prasideda nuo to, kad mes susitinkam su žmonėm ir šnekam tiesiog apie finansinius tikslus. Tai dabar jūs pabūkite mini tokioj sesijoje, kada aš jūsų paklausiu kelių finansinių klausimų. Finansinis gyvenimo modelis yra mūsų dažniausiai diskutuojama tema šitoje įmonėje. Ir dabar pakalbėsim ir su jumis. Finansinis gyvenimo modelis sako, kad gyvenimas turi tris etapus. Vaikystės, karjeros ir atostogų arba pensinis arba taip toliau. Vaikystės etape mes neuždirbam pinigų, ką išmokstam, kokius įgūdžius įgaunam, išleisti pinigus. Ir va dabar klausimas jums. O ką atsinešat iš savo vaikystės? Nežinau, iš tėvų pavyzdžių, iš draugų pavyzdžių, iš mokyklos, tai ką išmokot? Kokius išleidimo įpročius arba programas atsinešit? Pakomentuokit komentare. Nes mano atveju, pavyzdžiui, aš augau šeimoj toj, kur
apie pinigus iš vis nešnekėjom, apie finansus nešnekėjom. Ko mokė, tai tais taikais dovanodavo kiaulės taupyklės. Tiesa, ar esat gavę kiaulę taupyklę? Ir kiauliai taupykliai mes mokom dalį pinigų atsidėti ir taupyti. Bet geras smagus momentas paimti tą kiaulę taupyklį ir sudaužyti ir nusipirkti kažką. Ir pasirodo, kad kada mes šeimoj nešnekėjom daug apie finansus, pinigų valdymą, skirstimą, pinigai iš tikrųjų buvo pas mus tarsi tabu. Ir aš nežinau kada, bet galbūt irgi, kai atėjau į finansų konsultanto konsultaciją pirmą tokią, aš tik tada suvokiau, koks yra mano pinigų kaip valdytojo įprotis. Tai ta pinigų taupyklė mus skatina būti išlaiduoliais. Tai šiek tiek pataupyti ir atėjus laikui išleisti pinigus. Tada, kai aš įpratau, įsivaizduokit, išleidinėti pinigus ir kai aš pradėjau gauti pirmąją algą, ką aš pradėjau daryti su ją? Aišku, jie išleisti. Tai reiškia, šiek tiek pasitaupai ir išleidi. Nusipirki kažką, pasitaupai ir išleidi. Ir taip dėja mūsų tėvai ir gyveno. Taupo, išleidžia, taupo, išleidžia. Tai mūsų pajamos, darbinės pajamos, karjeros etape turėtų ir normaliai vystantis ekonomikai auga, bet ateina momentas, kada jos nukrenta. Ir va tada, jeigu mes neturim finansinių rezervų, investicijų, pasyvių pajamų arba dar kažkas, mes esam visiškai priklausomi nuo ko? Nuo valstybės klasikiniu atveju. Ir čia jūs matote, kada žmogus taupo, išleidžia, jo pajamos iš valstybės yra užprogramuotos, kad bus dviem trešdaliais mažesnės negu darbinės pajamos. Ir aš turiu labai daug realių pavyzdžių, kada mano tėtis prieš kelis metus išėjo į pensiją ir jo pajamos nuo virš 1000 buvo, kada jisai dirbo, nukrito iki 270 kelių eurų. Dabar šį savaitgalį buvau pas mamą ir jos draugė gavo pensiją 445. Tai sako, kaip gerai, kad yra antra pakopa, nes tada jos pensija bus 500. Ir aš galvoju, kaip gerai, nuoširdžiai, kai jūs gaunate ten 1000, virš 1000 ir staiga jūs pradedat gauti 500 ir kaip gerai, tu gali tik tai egzistuoti. Ir dėja, Lietuvos pensininkai beveik visi yra žemiau skurdo ribos, dėl to Europos Sąjunga privertė įsivesti antrą pakopą, nes valstybė nesugeba išspręsti pensinio deficito. Reiškia, kada mūsų dirbančiųjų kiekis smarkiai mažėja, o pensininkų kiekis didėja, sodra turi šitą problemą ir jos neįsprendžia. Ir va čia yra didžiausia problema – pinigų trūkumas ateity. Ir žinot, kai mes šnekam apie pensiją, tai pensiją mes juokaujam, kad pensininkų problema. Nu kam čia mum apie pensiją šnekam? Man 35, Tomam iš vis 20 metų. Nafik ta pensija. Bet dabar žiūrėkit, jeigu prieš 20 metų ta oficiali pensija buvo 65, ne, dabar yra 65, prieš 20 metų buvo 55, tai spėkit, kokie jinai bus po dar 20 metų. Norit galvojat, kad bus 65? Ne, 70 arba 75. Ir tada klausimas, tai mes dirbam ir mūsų pensija nuo mūsų tolsta. Taip pačiai kaip tolo nuo mano tėvų. Jie vis toliau ir toliau turi dirbti. Ar nebūtų smagu, kad jūs patys nuspręstumėt, iki kada norite dirbti ir nuo kada norėtumėte arba galėtumėte nebedirbti? Tai dabar minties eksperimentas. Jeigu jūs galėtumėte ties šitą liniją, kur pajamos nukrenta, nusistatyti savo nedarbingas atostogas, kad aš į darbą einu tik tai kada noriu, kad aš jau skaitausi save pensininko, ne? Galbūt keliausit po pasaulį. Koks tai būtų laikotarpis? Dabar komentare parašykite metus. Aš ten nežinau, Vytautas, norėčiau galėti nebedirbti arba išeiti iš ankstinę pensiją, kada pats savo nuspręsiu nuo kiek metų. Jeigu man yra 35, tai aš bediskutuodamas su savo pažįstamais draugais ir klientais, mes dažnai šitą temą paliečiam. Ir tai yra tiesiog atviro pobūdžio tema, bet jinai yra labai svarbi planuojant finansus ir suprantat, ar aš turiu galimybių ar ne. Ir jeigu aš nusibrėžiu, kad mano darbingas laikotarpis bus iki 50, tai reiškia, aš turiu dar 15 metų. Kai tuo tarpu Tomas, kuriam yra 20, jisai turi 30 metų laikotarpį, tai jo galimybės pasiekti finansinę nepriklausomybę iki 50 yra dvigubai didesnės negu mano. Koks jūsų amžius? Ir dabar žiūrėkite, tai kai mes nusibraižėm tą amžių,
Klausimas, o kaip mes jį pasieksim? Ir statistika šioje vietoje yra žiauri. Lietuvoje statistika sako, kad apie 54% žmonių nesugebėtų išgyventi daugiau negu 3 mėnesių netekę darbinių pajamų. Dabar jau nešneku apie pensinį amžių. Tai reiškia, jie visi yra priklausomi nuo valstybės. Aš jau nešneku apie investavimą. Tai dabar jums reikėtų nuspręsti, kokio tipo pinigų valdytojas esat. Pirmas, jūs esat iš 54, na sakykime, pirmo tipo žmogus, spenderis, kuris išleidžiate pinigus ir jūs nelabai fokusuojatės į rezervus. Jūs gyvenat nuo algos iki algos. Antro tipo, jūs esate tas taupuolis žmogus, kuris visą laiką išleidžia kažkokiam kilnesniam tikslui, didesniam pirkiniui, svajoniai gyventina. Tai reiškia, jūs taupot ir perkat automobilį, butą, sodybą, tvorą, nežinau, vaikam padovanojat. Trečias tipas yra tas pinigų valdytojas, kuris taupo, bet neišleidžia. Tai reiškia, jis mėgojasi, kad pinigai yra šalia jo. Pinigų taupikas, kaupikas ir taip toliau. Ir man labai geras pavyzdys yra mano močiutė. Na, amžinatilsį, bet jinai buvo tiek visur užsikišus pinigų, kad ten buvo ir rublių, ir vagnorkių, ir talonų, ir taip toliau. Ir nepaisant to, kad jinai gaudavo pensiją, spėkit, ką jinai darydavo, dalį pensijos vis tiek taupydavo. Of drug prireiks, of drug karas, of drug dar kažkas, o drug vaikam, anūkam ir taip toliau. Jinai yra tiesiog taupimo maniakas. Kaip manot, toks žmogus, kuris įpratęs taupyti, ar kažkada pereina į tokį, kuris mėgaujasi leidimų pinigų? Ne, jam yra visą laiką saugu, kada yra pinigai taupomi. Na, taupomi ir didėja. Ir kai dabartinė infliacija, žiauru, ką patiria tie trečio tipo žmonės. Gerai, tai dabar žiūrim. Ketvirto tipo žmonės yra tie, kurie ne tik taupo, ne tik išleidžia, bet ir dalį pinigų nuolatos investuoja. Tai reiškia, kad jie nespekuliuoja, ar čia aš, žinai, investuosiu į loterijos bilietą, ar čia galbūt tapsiu milijonieriu. Bet jie turi sistemą, kad nuolatos mano turtas turi didėti. Vat lygiai taip pačiai, kaip šitoj skaidriai matot. Jeigu balta yra tai, kad mano pajamos taupos ir išsileidžia, tai geltona yra tai, kad aš turiu nuolatos savo turtą didinti, kuris vėliau mane išlaikys. Tai pakartosiu. Pirmas tipas yra pinigų išleidėjas, spenderis. Antras tipas yra tas pinigų valdytojas, kuris taupo ir išleidžia. Trečias, kuris yra taupuolis. Ir ketvirtas, kuris dalį pinigų nuolatos ir ilgalaikiai perspektyvų investuoja. Pakomentuokit, kokio tipo esate jūs. Kokio tipo pinigų valdytojas. Ir dabar aš papasakosiu, arba galbūt padarykit prielaidą jūs, o kaip manot, kokio tipo buvau aš. Auganti šeimoji, kur apie pinigus mes nediskutavom, apie pinigų skirstimą nediskutavom, taupyti mane mokė per taupyklę, man nelabai sekėsi ir aš žinau tokių žmonių, kur, pavyzdžiui, turi du vaikus šeimoj ir vienas yra tas pirmo tipo išlaiduolis vaikas, o kitas yra ketvirto tipo. Ką tai reiškia, kad kitas vaikas sako, o, tu nori išleist, tai aš tau paskolinsiu ten 10 arba 20 eurų, bet tu man gražink 25 eurus. Jeigu nesutinki, neimk tų 20 eurų ir negausi ten savo dabar kažkokio, ten, nežinau, priedo prie telefono arba taip toliau. Bet jeigu nori dabar, imk, tiesiog gražinsi daugiau. Ir tas pirmo tipo sako, gerai, aš noriu pasiimti. Ir reiškia, brolis skolina ir uždirba. Nu, gal ten žydų šeimoj, bet ne, iš tikrųjų, aš žinau lietuvišką šeimas, kur taip vyksta. Kodėl taip vyksta? Dėl to, kad su pirmu vaiku nebuvo dirbama pinigų edukacijos klausimais. Su antru buvo stipriai dirbama apie tai, jam keliami finansiniai tikslai, jam keli mini finansinės užduotėlės duodamos ir taip toliau, ir taip toliau. Tai tikiuosi įsivertinot savo tipą, aš dėje susiformavau pirmo tipo. Ir aš buvau tas žmogus spenderis ir labai gerai išmokau mėgautis pinigų išleidimu. Bet man reikėjo labai daug įdėti pastangų, kad aš transformuočiau savo įpročius ir dalį pinigų nuo savęs atidėčiau. Nes tada aš turėjau labai didelį vidinį konfliktą. Kokį? Dėl to, kad aš nuo savęs tarsi dalį gyvenimo džiaugsmo atiduodu. Ir aš žinau, kad tie žmonės, kurie turi mažas pajamas, jiem yra be galo sudėtinga tą padaryti, bet įsivaizduokit, jeigu mes priverčiam save skirstyti pinigus, pradžioj mums yra svarbiau įprotis ir įgūdis, negu reali ekonominė nauda. Jeigu aš atidėsiu 10% savo pinigų,
Nebūtinai aš tapsiu milijonierių greitai per 2 arba 5 metus, bet spėkit, jeigu aš netyčia laimėčiau 10 tūkstančių, paveldėčiau 100 tūkstančių, bet neturėčiau pinigų valdymo įpročio, sistemos ir disciplinos, spėkit, kas su jais nutiktų. Man tiek būtų laimės, kad aš greitai išleisčiau tos pinigus. Ir statistika Lietuvoje yra labai labai žiauri. Jeigu mes pasižiūrėtumėm į Europos Sąjungos vidurkį, tai apie trečdalis, daugiau negu trečdalis pinigų yra laikoma bankuose ir indėliuose. Jeigu mes pasižiūrim į Lietuvą, tai 2/3, 72% laikoma pinigų yra indėliuose, kurie dabar nuvertėja. Pasižiūrėkite dabar į Švediją. Tik 15% yra laikoma grinais indėliuose, kurie gali nuvertėti. Visi kiti pinigai yra investuojami į draudiminius, pensinius fondus, vertybinius popierius. Ir va šitoj vietoj žmonės yra raštingi ir jie tą daro iš kartos į kartą. Dėl to, kai žmogus ateina į darbą, jam pirmas dalykas, kas pasiūloma, dalį savo algos, galima atidėti. Pavyzdžiui, turiu vieną klientą, kuris dirba Teslos kompanijoje. Ir Teslos kompanijoje ne tik, kad dalį pinigų atiduoda ten, sakykime, antros, trečios pakopos fondam, bet jis dalį iš karto gauna opciono principų ir vertybinių popierių. Tai reiškia, jeigu tu išdirbi kažkokį laiką metų, tu gauni tas akcijas ir tai yra tavo vertybinis popierius. Tai gaunasi, kad tu ne tik alką gauni, bet ir tampi tokiu pasyviu investuotoju. Tai aš noriu paklausti jūsų. Iš kokio tipo, kad ir kokio bebūtumė dabar esate, kaip norite pasidaryti kokį pokytį? Pabandykit pakomentuoti, kokio tipo jūs norite. Nes aš noriu, kad jūs pabandytumėte įsivaizduoti, ką norite nuveikti arba pasiekti per artimiausius 5 arba 10 metų. Ir kitas dalykas, jeigu jūs, sakykim, atsakėte, kad aš noriu būti tas ketvirto tipo, nuolatos investuoti, turtėti, susikurti tos finansinius tikslus, ką dėl to padarysite? Tai ką aš supratau, nes atsimenat, aš pirmo tipo, tas žmogus, kuris išleidinėja savo pinigus, nevaldo arba neinvestuoja, ką aš padariau, aš priėmiau sprendimą bent jau ateiti ir apsupti save žmonėmis, tais, kurie domisi kiekvieną dieną šitais dalykais. Ir būtent M Capital ir buvo ta erdvė, kuri pakeitė, padarė tą transitioną, tą sunkų momentą, kad aš privalau investuoti, nes kitaip aš nepasieksiu savo finansinių tikslų, kitaip aš neturėsiu ką su jais diskutuoti. Tai jeigu jūs norite, kaip čia pasakyti, įmesti save į nepatogią situaciją, ką galit padaryti? Pirmas dalykas, užsiregistruokite bent jau finansų konsultaciją, pasišnekėkit apie finansinius tikslus, pasidarykit savo finansinį modelį, savo diagnostiką, kur aš esu, kur aš noriu būti, ko man trūksta, kokių turiu baimių, nuostatų, galbūt ką aš jau darau, ką galiu dvigubai geriau padaryti. Ir jeigu jūs susiregistruosite į konsultaciją, jūs gausite tikrai vertės, tai visiškai nekainuoja. Bet jeigu jūs norite turėti ilgalaikius rezultatus ir galbūt turėti papildomų pajamų arba didesnės pajamas, arba susikurti pasyvias pajamas, užsiregistruokit jam Capital karjeros pristatymą. Nuoširdžiai sakau, tiesiog išklausykit, pamatykit, ką siūlo kompanija. O dabar mano pasiūlymas jums baigėsi, mano tema baigėsi, mini minties eksperimentas baigėsi, sekantis pranešėjas bus Žilvinas Butkevičius. Ir apie ką jis išnekės? Tai jis išnekės apie kaip susiformuoti karjerą, pradžiai nuo tikslų, kitai, kad jūs kažkada pasiektumėte savo karjerą, kur jūs turit pasives pajamas, kelis pajamų šaltinius ir taip toliau. Taip, Žilvinai, tu jau galėti eiti ar dar? Pro kur nori. Taip, tai eteris tavo, studija tavo, tuoj Albertas pajungs skaidrės, prisėsk. Kaip tau sekėsi važiuoti čia tokiu tempu? Šviesos greičiu. Greitai. Tai toks iššūkis. Kaip tu žinai, tas paskambino, sako, ar gali per pusvalandį būti. Taip. Na, per pusvalandį aš galiu būti, sako, ar per 20 minučių gali būti, aš. Nu, sakau, čia jau klausimas, kiek kelių eismo taisyklių pažeisiu. Taip. Nu, bet fainai, kad atvažiavai ir mus čia taip išgelbėjai šitoj situacijai, tai kaip mes su skaidrėmis? Žinai, ar palauk, tu galėtų dar nusiskust labiau, bet gavosi, kad ne. Kad būsi natūraliai gražus. Biškį labiau, jo, biškį labiau toks, tai žinai, gavosi. Good. Kiek tau laiko užstatyti laikmatį?
Pusvalandį tarėmės ir, kaip žinau, Darius, čia paaiškina, kad kas Darius, kad rokiruotė, kiek žinau, Darius irgi nenori viršyti šviesos greičio, reiškia, tai sakė, kad 30-35 minutės aš galėčiau čia pasidalinti savo patirtį. Tai ir aš labai labai džiugiuosi dar šį tą temą šnekant, kad aš esu ne po Darius Pieturio prieš jį, nes, žinai, kažkaip būtų po... Man Darius yra toksai, nu, karjeros, iš tikrųjų, tas žmogus, kuris man padarė didžiulį pokytį ir galvoju būti po savo autoriteto, tai toks, nu, labai didelis iššūkis dabar, kaip apšildyti savo autoritetą. Nu, tai sakyčiau, yra kur kas patogesnė situacija. Tai va, tai aš taip, galvoju, visai gerai galvosi, žodžiu, viskas įgeras. Nu, super. Good. Tai Eteris tavo. Iki. Gerai, tai džiugosi, į kurią kamerą žiūriu. Šitą. Ačiū, Albertai. Tai, labas vakaras visiems, džiaugiuosi, kad tiek daug jūsų užsiregistravo į konferenciją Karjera Up. Ir šiandien iš tikrųjų mano darbas yra ir tikslas šios paskaitos pasidalinti žingsniais, kuriuos aš pats esu padaręs ir kuriuos ir dariau po šioliai. Ir žingsniais apie ką? Tai yra tokiais žingsniais, kad galėtumėm turėti situaciją iš to, kad reikia eiti į darbą, į tai, kad galėčiau rinktis. Eiti ar neįti į darbą. Ir tiesa, žinau, kad jūs visi galite parašyti komentarus ar uždėti ten pliusiuką. Aiškas, kas iš jūsų norėtumėt turėti tokią situaciją, kad šiandien, ne kažkada ateity, bet dabar, kada renkuosi įti į darbą. Aiškas, jeigu noriu darbą, einu, nenoriu, neinu arba net neturiu darbo. Kitaip tariant, galiu sau leisti gyventi iš pasyvių pajamų. Tai tie, kas taip norėtumėt, dėkite tiesiog pliusiuką. Tai yra, apie ką aš negu, jeigu norite turėti gyvenime daugiau pasirinkimų, savaime suprantama, kad tai yra susijęs su finansinė jūsų situacija. Ir būtent ta galimybė rinktis, eiti ar neiti darbą, pas dažną žmogų yra ne dėl to, kad jis myli darbą savo ar nemyli, bet dėl to, kad tiesiog finansinė padėtis yra tokia, kad na, būtina tiesiog eiti jį tam, kad galėčiau išlaikyti save, savo šeimą, man artimų žmonės. Tai vėlgi, šiai dienai aš taip galiu taip tvirtai teikti, kad... keletas pajamų šaltinių, apie ką aš noriu kalbėti, tos pasyvos pajamos yra labiau privaloma, negu kad toks dalykas, kaip čia pasakyti, kurio noriu turėti. Tai kodėl aš taip drąsiai teigiu, kodėl manau, kad šią dieną būtent yra tokia situacija, kad keletas pajamų šaltinių yra privaloma turėti kiekvieną. Tai šiandien situacija mūsų darbo rinkoje yra tokia, kad darbą turi visi tie, kas nori turėti. Tai aš apie paėmė ir pasidalinsiu paskutinę, reiškia, Lietuvos darbo biržos statistiką, kas dedasi su nedarbu Lietuvoje. Ir kaip jūs tikriausiai patys puikiai nujaučiate, Lietuvoj nedarbas yra praktiškai na, neegzistuojantis arba kritiškai žemas. Kodėl? Todėl, kad manau, kad šiai dienai, statistika tiesiog pasižiūrėsit, bet iš esmės šiai dienai kokią mes turim situaciją. Tikriausiai didelė dalis reklamų, kurias matome ir girdime per radiją, matome apklijuotas mašinas, yra tai, kad vienokios ar kitokios bendrovės ieško darbuotojų, siūlo darbą. Ant DPD autobusiukų važinė reklama, kad ieškome išvežiotojų. McDonald's siūlo netgi visokias loterijas, akcijas ir taip toliau, kad tam, kad ateitum darbuotis ir taip toliau panašiai. Jau net nekalbu apie IT srities specialistus, kur reklamų ir tų vadinamų billboards, ar šias reklaminių skydų, kabo pilnas Vilnius. Tai reiškia, šiai dienai darbo neturi tik tie žmonės, kurie iš tikrųjų nenori dirbti. Ką tai reiškia, iš tikrųjų nenori dirbti? Realus pavyzdys. Kart nuo karto tenka pasivažinėti Boltu, kaip tikriausiai daugumai tie, kas gyvena Vilniuje, ir paklausus, kaip čia seka su Boltu, aš sakau, nu va, darbo biržą moka, man dar čia biškį dasiduriu boltaudamas ir aš palau, kaip čia gaunas, kad darbo biržą to moka. Pasirodo, kad yra schemytės, kad pusę metų jisai prabūna darbo biržą, gauna iš darbo biržos pajamas, susiformina automobilio nuomą ir visą tą deklaraciją Bolto ant kažko kito asmens, šiuo atveju jisai ant mamos, nes turėjo atvažiuoti Viktorija, atvažiavo Piotras. Žodžiu, tai reiškia, jis gauna ir iš darbo biržos, ir dar pasidaro iš tentų, reiškia, iš vairavimo ir sako, čia va toks gyvenimo būdas labai fainai, ir čia tokių mūsų praktiškai dauguma, na, tai reiškia, kad dirba ant kitų vardo. Tai ką noriu pasakyti, kad ta statistika, ką mes matom, kalbant apie Lietuvą, tai jinai yra šiek tiek iškreipta, net ir tie 8,6% nedarbas, aš manau, kad jis yra gerokai, realiai yra gerokai mažesnis, nes tiesiog statistika išsikreipia dėl to, kad žmonės, kai kurie, galim sakyti, piktybiškai eina darbo biržą ir gauna tą pašalbą. Bet ką tai reiškia mums? Ką reiškia mums, kol aš čia šneku apie tą nedarbą? Tai reiškia, jeigu paimsime
statistiką, ilgalaikę statistiką. Lietuvos statistikos aš negalim imti, dėl to paėmiau JAV statistiką. Tai mėlyna kreivė šitam grafike, jinai, reiškia, iliustruoja nedarbą. Tai reiškia, nedarbas, kaip ir dauguma dalykų gyvenime, yra cikliškas. Tai reiškia, tai jisai padidėja, tai jisai sumažėja. Na, o pilkos linijos rodo didesnės ekonominės krizės. Na ir kaip matome, etapiškai kas vyksta? Po rekordiškai žemo nedarbo seka rekordiškai didelis nedarbas. Kitaip tariant, seka krizė. Tas puikiai matosi 2008 metų pavyzdyje, kada 2008 metais nedarbas reiškia 7-8 metais nedarbas pasiekė rekordinės žemos ir vėliau, aišku, pasiekė rekordinės aukštumas. Tai istoriškai, ką mes turime, reiškia, istoriškai, jeigu imsime tą pačią JAV ekonomiką, kad nedarbui pasiekus 4% reiškia lygį, o šiandien JAV nedarbas yra 3,5%, krizė yra artėjanti apytiksliai apie 12-24 mėnesių bėgę, ekonomika sudarė su desnė krizė. Desnė krizė, ką tai reiškia? Kad akivaizdžiai išauga nedarbas. Tai viena iš priežasčių, kodėl reikėtų šiai dienai susirūpinti, kada yra viskas labai gerai, kad atrodo visi turim darbus, kad atlyginimai auga, kada viskas labai yra gerai ir reikia susirūpinti tuo laikotarpiu, kada gali būti blogai. Juk sunkiems taikams reikia ruošis tada, kada yra gerai. Atsidėti reikia tarsi su pinigai, su taupimu. Atsidėti reikia tada, kada yra gerai, o ne tada, kada yra sunku. Na, kada sunku, galbūt iš rezervo reikia pasinaudoti. Numeris du priežastis, kodėl reikėtų turėti keletą pajamų šaltinių, ypač augančių pajamų šaltinių, yra procesas, su kuriuo pastaruosius du metus žmonės susidūrė be galo aštriai, ir tai yra vadinama nekas kitas kaip infliacija. Štai čia, kad pailiustruoti aiškiai Lietuvos pačią situaciją ir pačią padėtį, paėmiau Oberhaus daromą analizę, tai reiškia Oberhaus Lietuvos būtų kainų indeksą. Ir jis buvo prasidėjęs skaičiuoti 94 metais, kur indeksas startavo su reikšme 100. Ir žalia kreivė, ta patinė kreivė, rodo būtų kainų augimą, atmetus infliaciją, kitaip tariant, atmetus pinigų nuvertėjimą. Ir jeigu pasižiūrėsime per pastaruosius 28 metus, per 28 metus Lietuvoje būtų kainos realiai pabrango tik tais 80%. Kitaip tariant, indeksas būtų 180, jeigu atmestume infliaciją. Bet jeigu mes priskaičiuojam infliaciją, tai reiškia pinigų nuvertėjimą, šiai dienai tas indeksas siekia praktiškai 900. Kitaip tariant, būtų kainos pasikeitė 9 kartus per 28 metus. Tai reiškia, kad jeigu jūs norite nusipirti tokio pačio dydžio, tokios pačios kokybės būstą, šiemet, taip pat kaip 94 metais, jums reikia turėti 9 kart daugiau pinigų. Taip, klausimas, ar jūsų atlygis, reiškia, ar jūsų atlyginimai paaugo 9 kartus. Tai infliacija mus, aišku, labiausiai paveikė dėl COVID pinigų spausdinimo, ir kaip matome, paskutiniai 2 metai ta infliacija tiesiog šoko į viršų. Bet ką noriu pasakyti, kad jeigu jūsų pajamos neauga kartu su infliacija, tai reiškia, kiekvieną dieną jūs uždirbate elementariai vis mažiau ir mažiau, net jeigu dirbate tiek pat. Tai ką tai reiškia kiekvienam iš mūsų, ir tas liečia absoliučiai visus, net ir puikiai ekonomiką išmanantį Vytautą, kuris ką tik pasako čia apie visokius karjeros reikalus. Tai liečia kiekvieną iš mūsų. Tai ką tai reiškia mums? Tai reiškia, kad norint išlaikyti tą patį pragyvenimo lygį, mums yra reikalingos, nesakyčiau, būtinos nuolatos augančios pajamos. Ir tikriausiai būtų be galo sunku susigeneruoti nuolat augančias pajamas, jeigu turite tik vieną pajamų šaltinį. Tai kur kas yra lengviau padaryti, jeigu turite keletą pajamų šaltinių. 2, 3, 5, 8 galbūt. Na? Ir kad nebūtų taip, kad vien tik tai aš neku, kad va, taip reikėtų hebera turėti, čia būtų labai faina. Noriu pasidalinti savo pajamų šaltiniais, tai jis iš karto, kaip pasakyti, įspėjimas. Man tai pavyko pasiekti ne per vienus metus ir ne per du. Tai užtruko apie 10 metų. Tai suprasti, tai yra kryptingo darbo 10 metų tam, kad vėliau galėtum mėgautis pasyviom pajamom ir visu tuo džiaugsmu ir pasirinkimais, kuriuos sukuria pasyvios pajamos. Bet tiesiog noriu pasidalinti realiais dalykais, kas vyksta, kad suprastumėte, kad tai galima pasiekti, ir paskui pakalbėsime apie tai, kaip tai pasiekti. Tai šiandien mano pasyvių pajamų srautai susidaro iš tokių, aiškės, tokių srautų. Tai pirmas iš jų, tai nėra išvardinta čia pagal dydį, pagal svarbą, tiesiog rašiau, kaip man šovė galvą, kurios pirmiausiai vardinti. Tai viena dalis yra iš mūsų įkurto verslo dividendai. Tai yra 2009 metais mes įkūrėm kompaniją mCapital ir šiai dienai tai yra didžiulė top 3 kompanija savo rinko Lietuvoje generuojant dividendus. Dalis pajamų ateina iš ten. Antra dalis pajamų atkeliauja iš to, kad
nors ir esu tos kompanijos vienas iš kūrėjų, kartu ir šitoj pačioj organizacijoje aš dirbau lygiai taip pat, kaip dirba visi. Tai aš pradėjau nuo paties konsultantų laiptelio, konsultavau žmonės, kažką sukūriau pardavimų komandą ir mano vienas karjerai svarbiausių pajamų srautų, tai būtent buvo ir tebėra komisiniai iš komandos pardavimų. Tai aiškiai, šitie būtent komisiniai leido vėliau sukurti dividendinius srautus, investuoti į ten kripto ir taip toliau panašiai. Tai vat, pavyzdžiui, investicijo portfelio dividendai, tai vėlgi tai yra pinigai, kurie sugeneruoti buvo iš pardavimų komandos ir nukeliavo būtent ten. Kas toliau? Įvairiausių nekilnojamo turto projektų vystymas ir pardavimas, kur aš esu kaip finansinis partneris. Kripto įkeitimas, stekinimo pajamos, affiliate įvairiausios programos, knygos pardavimai ir kas dar, YouTube, aišku, kanalas. Tai aiškia, visi šitie šaltiniai generuoja man per metus, na, nei daug, nei mažai, bet šešia ženklė suma pinigų kiekvienais metais. Ir vėlgi, tai yra rezultatas kryptingo darbo. Ir aš pasidarinsiu savo eigą, ką aš dariau ir darau, tam, kad susikurti visą tai. Ir noriu to pasidalinti su jumis, tam, kad galėtumėte ir jūs tą patį pritaikyti savo karjerui, savo gyvenime ir pasiekti tokių rezultatų, jeigu, aišku, nuspręsit tai padaryti. Tai kokia visa to eiga? Visą tai susideda iš tokių keturių paprastų žingsnių. Jie iš tikrųjų yra paprasti, nes mano tvirtų įsitikinimų planas veikia tada, eiga veikia tada, kada mes turime paprastumą. Tai pirmas žingsnis yra turėti viziją ir užsibrėžti tikslą. Aiškias, žinoti, kur tu nori nukeliauti. Antras žingsnis yra pasidaryti veiksmų planą ir imtis veiksmų. Ir žinau, kad daugelis žmonių kartais pasvajoja, kad o, čia norėčiau pasiekti vieną ar trečią ar ketvirtą dalyką, bet veiksmų taip ir nesima. Trečias žingsnis tai yra kars nuo karto staptelti ir įsivertinti. Ar tai, ką tu darai, veikia, ar tai, ką tu darai, tie veiksmai, ta vizija veda ten, kur tu nori. Tiesiog pasidaryti tokią nedidelę savianalizę. Aišku, aš apie tą analizę ir matavimą aš galiu kalbėti ir kalbėti, bet kartais užtenka tiesiog staptelti ir tiesiog kritiškai įsivertinti, ar aš esu čia, kur noriu būti. Ir galiausiai, jeigu jau nėra taip, kad esu čia, kur noriu būti, galbūt laikas atlikti vienokį ar kitokį pokytį ir tą pokytį inicijuoti pačiam, reiškia proaktyviai, o ne tai, kad atėjo krizė ir nu, reikia kažką daryti, ne, vat, nu, nėra pajamų. Ne, iš tikrųjų, įsivertinti savo situaciją ir pagalvoti, galbūt jau dabar laikas kažką tai pakeisti, kažką tai padaryti su savo gyvenimu, kad vėliau neužkiltų tam tikros problemos ir bėdos. Tai apie kiekvieną šitą žingsnį šiek tiek detaliau noriu papasakoti, ką tai reiškia man, ką aš darau ir ką galbūt jūs galite pritaikyti savo gyvenimuose ir savo karjerą. Tai pirmas žingsnis – vizija. Ir aš nežinau, kiek jūs, tiesa, galite parašyti komentaruose, kas iš jūs esat girdėję, arba ne tik girdėję, bet ir darote, tai užsirašinėjate, važiuoju, esat girdėję, kad reikėtų turėti užrašytus savo tikslus, reikėtų juos susirašyti, pasikabinti ant sienos, turėti tą vizualizacijų lentą. Ir jeigu yra tokių žmonių, kas žiūri transliaciją ir prieš, nežinau, 5 metus, ar 10 metų, ar metus laiko susirašė tikslus ir pasižiūrėti juos ir pamatyti, kad juos pasiekėt, pasidalinkit savo istoriją komentaruose, būtų labai labai šaunu tokias istorijas paskaityti, manau, kitiems, tai dar labiau motyvuotų tą padaryti. Tai kas liečia mano vizualizacijų lentą? Tai jeigu norite daugiau sužinoti, kas ta vizualizacija, kaip jinai veikia, tiesiog pasimkite ir paskaitykite keletą knygų ar pažiūrėkite keletą video. Pavyzdžiui, ta pati knyga The Secret, paslaptis. Napoleono Hilo, Mastyk ir būk turtingas. Joe Dispenza, praktiškai bet kurią knygą galite pasiimti. Ir tiesiog paskaityti apie tai, kaip veikia visa ta, Vadimo Zelando transurfingą galų gale. Tai veikia viskas labai paprastai. Visų pirma, jeigu norite nukeliauti kažkur tai, tas tikslas, ta svajonė, ta vizija turi atsirasti jūsų galvoje, jūsų mintise. Ir aš labai rekomenduoju pasidaryti tai, ką jūs matote dabar skaidrėje, tai yra mano darbo kambarė, kabantis koliažas, tai yra nuotraukų ir tekstų rinkinys. Tai yra mano vizualizacijos arba taikinių lenta. Ką reiškia tas taikinių lenta? Aš ten susidėję savo taikinius, negaliu sakyti tikslais. Kom skiriasi taikinys nuo tikslo? Taikinys tai yra kryptis, į kurią nori keliauti. Ir tikslas tai yra būtent jau konkretus tas daiktas, kad, pavyzdžiui, jeigu aš noriu ten pasiekti ten, nežinau, 3000 atlyginimą būtent tokiu periodu, tai būtų tikslas konkretus, nes jis turi konkretų skaičių, konkrečią datą, konkretų veiksmų planą. Šito vietoj aš turiu tiesiog taikinius. Taikinys tai yra, kad ta kryptis. Ir ką aš darau su tuo?
aš nuolatos į tą lentą pasižiūriu, kai sėdžiu pas save ant sofos, užsimerkiu ir sąmoningai vizualizuoju, reiškia, svajoju apie tuos dalykus, kad visą tai turiu. Kiekvieną vakarą aš prieš užmiegant darau dėkingumo praktiką. Tai reiškia, padėkoju už tai, koks šaunus ir fainas mano gyvenimas jau šiandien yra, už šeimą, už visus dalykus, kas gero gražaus yra įvykę tą dieną ir bendrai gyvenime. Ir esamoju laiku padėkoju už tai, kad neva jau aš turiu visą tai, apie ką aš tikrai svajoju. Tai reiškia, išsakai, kad visą tai, apie ką tik svajoju, kad iš tikrųjų turi ir sakai, aš esu dėkingas už tą, na ar trečią. Tiesiog mintyse padėkoju už tai. Ir visą tai aš esu tikras, kad veikia pritraukiant tuos dalykus į savo gyvenimą. Na, nebūtinai taip įvyks, kad būtent konkrečiai tą daiktą ir įsigysite ar gausite. Na, pavyzdžiui, ten kaba laikrodis. Tai Britling laikrodis. Kažtai tai buvo mano svajonė. Nu, taip, jis net toksai, koks yra nuotraukoje, yra su odiniu dirželiu. Nu, taip, bet tai yra tas laikrodis, kurio aš norėjau. Jeigu apačioje pažiūrėsim motociklus, ten buvo tikslas nusipirkti KTM, tą motokrosį nusipirkau Husqvarna, kas iš tikrųjų yra tik kitos spalvos KTM. Dukatės visgi ne dvi cilindrais gavosi, o V4, tas kitas KTM, ne 1190, o jį išbandžius supratau, kad man užtenka silpnesnio 890. Tai kitaip tariant, aš visus tos daiktus, kurie pliusiukai uždėti, turiu, tik tais gal ne visai konkrečiai tokius. Ir vienas tikriausiai tokių mano linksmiausių pavyzdžių, ką esu daręs su vizualizacija ir su to pažaidimu su savo svajonėmis. 2009 metais vasara buvo. Ir tuo metu buvo ekonominė krizė, krizė ne tik tais ekonomikoje, bet ir mano gyvenime pinigų visiškai neturėjau. Pardavinėti tuo metu gyvybės draudimą, dirbti finansų konsultantų buvo labai labai sunku, pajamos tikrai buvo juokingai mažos. Ir vienas dalykas, apie ką aš svajojau, galvojau, kaip būtų šaunu turėti batus. Ir mano svajonė buvo nekokie kažkokie, tai bet buvo Lloyds batai. Ir tuo metu Lloyds batai kainavo nuo 300 litų, kas buvo iš tikrųjų žiauriai dideli pinigai man. Ir atsimenu, man paskambino mano bičiulis Arnas Markevičius, kuris irgi šiandien buvo konferencijoje, sako, žinai, Žilinai, Lloyds yra akcija ir ten yra tokių dėklų batams, ne, kurie tokie maišeliai susidėti batams. Ir parodysiu, apie ką aš nekau, va tokių, šitas. Ir aš galvoju, blin, na, batų įsigyti aš šiandien negaliu. Galiu juos pasimatuoti ir ką galiu dar padaryti? Įsigyti batų dėklą už 25 litus ir galvoju, nu jisai ilgai tuščias nebus, kažkada čia atsiras tie batai. Na? Ir aš nusipirkau šitą maišelį ir iš tikrųjų jisai ilgai ir nebuvo be batų, nes realiai užtruko 6 mėnesiai, tai nuo vasaros taip jau nutiko, kad 2009 metų spalio 27 dieną mes įkūrėm kompaniją M-Capital, per sekančius 3 mėnesius mes tapom daugiausia pensijų fondų parduodančią įmonę Lietuvoje. O toliau viskas tik istorija. Tai realiai tie batai atsirado pakankamai greitai, tai užtruko tik 6 mėnesius. Tai ką noriu pasakyti apie tą viziją? Žaiskit su tuo, svajokit drąsiai ir galbūt, kaip ir minėjau, pasiskaitykite dar keletą knygų ir įlyskite į visą tai. Tai veikia ir tai veikia tikrai, tikrai, tikrai kiekvienam, jeigu tik tais imsitės, tai ir padarysit. Sekantis dalykas mano visam plane, tai yra veiksmų planas. Ir šitoje vietoj, aiškias, kas yra svarbiausia? Kalbant apie veiksmų planą. Didelė dalis žmonių tiesiog daug planuoja, daug skiria laiko susiplanuoti, sudėlioti viską, bet nevelnio nedaro veiksmų. Tai jeigu šiandien išgirta kažkokių tai gerų idėjų, kažką papasakojo Vytautas, kažką galbūt aš papasakoju, kažką papasakos galbūt Darius, ir suprasite, kad galiu padaryti vienokį ar kitokį veiksmą, darykite tai nedelsiant. Ne rytoj, ne poryt, bet dabar. Kitas dalykas. Nebūtina suplanuoti visko. Iš tikrųjų neįmanoma. Vienas dalykas, kas tikrai įvyks, kad jeigu darysit pirmą žingsnį, prisimenat, vizualizaciją, įvyks jūsų gyvenime ne vienas, pradės vykti stebuklai. Ir rimtai sakau, pradės vykti stebuklai. Tai kas darysis? Aiškias, jeigu jūs dirbsite su savo vizija, vizualizacija, gyvenime taip sukris dalykai, kad atsidarys tam tikros duris. Ką turiu omeny, kad atsidarys duris? Aiškias, jums pasirodys galimybės. Pasiūlys kažkas kažkur tai nueiti, prisijungti, pabandyti, padaryti kažką tai. Ir dažnu atveju žmonės sako įvairiausiam galimybėm verslo kažkam pasiūlymam, bet aš tai ne. Ne, čia ne man, ne ir panašiai. Tai, jei dirbate su vizija, prisiminkite, kad gyvenime reikės pasakyti truputėlį dažniau taip, nueiti ir išbandyti. Kaip tariant, jūsų atsakomybė bus neprisirišti prie plano visiškai taip aklinai, bet jeigu yra kažkas, tai nueitikit, pasižiūrėkit, pamanykit, nes durys atsivėrė, yra jūsų atsakomybė žengti žingsnį tą geresnį gyvenimą. Lygiai taip pat kaip ir mūsų atveju, sakau mūsų, mano ir Arno atveju, 2009 metais ta įmonė, kurią mes dirbom, pasitraukė iš Lietuvos ir kartu tai buvo galimybė, atsivėrė durys įkurti savo kompaniją. Ar buvo lengva? Ne. Ar buvo daug iššūkių? Taip. Ar buvo verta? 100 kartų taip. Tai atsidarys durys, tiesiog nepatingėkite, nepamirškite žengti pro jas.
paprastas planas, paprasčiausias rašiklis, popieriaus lapas, to-do listas yra pakankamai gerai. Jeigu reikia šią paskaičiuoti, Exceliukas, viskas. Nereikia suplanuoti visko, kaip ir sakiau, tai neįmanoma. Kuo paprasčiau, to geriau. Paprasti planai veikia, super sudėtingi planai lieka neįgyvendinti, jie tik lieka planais. Tiesiog paprasčiau yra geriau. Ir pagalvokit, ką gali padaryti jau dabar. Ir jeigu įmanoma, jeigu turi tokių žmonių savo aplinkoj, labai rekomenduoju savo planu, savo tikslais, savo siekiais pasidalinkit su tai žmonėm. Ypač jeigu turi tokių, nu čia ypač būtent su tais reikia dalintis, tokie žmonės, kurie jūs palaiko, kurie nori kažko tai gero jūsų gyvenimuose. Taip, tiesiog paimkite papasakot, va, norėčiau pakeisti karjerą, norėčiau padaryti tą ar trečią. Ir tokius turiu štai iššūkius. Nežinau, pavyks ar nepavyks. Tai jeigu pasidalinsite tai su palaikančiais žmonėms, jie galbūt nukreipsius į tinkamą linkmę, galbūt su kažko tai supažindins, galbūt tiesiog palaikys ir patars, ką daryti. Ir žiūrint iš to viso bendro tokio visatos požiūrio, kai sugalvoji kažkokią tai idėją, kažkokią tai tikslą, ir jeigu ta visa vizija turi tik tai savo, tai yra viena. Bet jeigu to dar pasidalinsite su artimai žmonėmis, kurie tave palaiko, tai gauna kažkokią tai magišką galią. Ir visa tai įsigyvendina dar truputėlį greičiau. Gerai, judam toliau. Sekantis žingsnis. Tai yra savistaba tokia ir analizė. Ką tai reiškia? Vėl, paprastas pavyzdys iš grinai iš praktinio gyvenimo. Nuo 2000 metų aš pradėjau dirbti padavėjų. Ir mano vizija ir mano planas gyvenimo buvo tapti padavėjų labai labai geru, barmenu, galbūt kažkada išvažiuoti į Las Vegasą, mėtyti butelius ir tai turėjo būti mano karjeros pikas. Iš tikrųjų, man pavyko pasiekti tikrai labai labai neprastų, nesakyčiau, labai gerų rezultatų šioje srityje. Aš tapau tenais, užėmiau, reiškia, ne vieną padavėjų konkursą, esu dalyvavęs ir užėmęs prizinės vietas. Buvau tikrai puikus barmenas, tikrai išmaniau savo profesiją ir labai labai ją mėgau. Bet prisimenu vieną dieną, paskutinį savo darbovietį, kurioje dirbau, iš tikrųjų tai yra paskutinį darbovietį, kurioje ir dirbau samdomą darbą. Tai buvo restoranas Stikliai. Ir 2005 ar 6 metais, arba Stikliai nepamenu, tai buvo iš tikro viena prabangiausia, jeigu ne prabangiausia vieta Vilniuje. Aš taip pat dirbau asmeniniu tuometinio prezidento Valdo Adamkaus padavėju, aptarnaudau šias prezidentinius priėmimus namuose, ambasadose. Ir tiesiog tada vieną rytą staptelėjau ir galvojau, ok, čia greičiausiai yra jau viskas, ką galima šitoj profesijoje pasiekti šitoj srityje. Aš dirbu Stikliuose, dirbu pas prezidentą, dirbu ambasadose ir jeigu noriu šitoj profesijoje kažką dar padaryti, tai net jeigu ir perėsiu dirbti administratorium ar ten kavinės direktorium, mano pajamos nuo to tikrai greičiausiai sumažės, negreičiausiai iš tikrųjų sumažės. Tai ir aš tada labai aiškiai priėmiau savo sprendimą, kad šitoj profesijoje aš ją išsėmiau, nebent ten važiuoti užsienį, ko aš tuo metu nenorėjau, jau buvau bandęs tą daryti ir sakau, viskas, reikia kažką tai keisti. Ir geras pavyzdys buvo Arnas, kuris dirbo Markevičius, dirbo tada pašuogerį statybose ir irgi išėjo, nes nenorėjo purvinais molinais batais maknoti keurą gyvenimą. Ir sako, aš einu į finansų rytį, einu dirbti su draudimo pardavimais ir tuo metu ir aš kiek pavėlavęs, po metų ar pusantrų lygiai taip pat priėmė sprendimą keliauti ir darbuotis ten, kur darbavosi Arnas. Ir tas sprendimas visgi buvo geras. Vėliau tai lėmė, kad mes įkūrėm savo kompaniją. Ir šiai dienai, ką aš labai rekomenduočiau, tai yra pasidaryti tokią, mes tai vadinam gap analizę, kuri tinka ir finansų analizavimui, ir karjeros analizavimui. Tai esu tikras, kad gali nukeliauti pašokį žmogų, kuris gali jums padaryti analizę. Ir ką jinai padaro? Kai tu įsivertini, kur esi dabar ir kur nori būti, visą laiką yra kažkoks atotrūkis, kažkoks tarpas. Na? Ir visada yra žingsniai, ką galim padaryti. Ir pamenu, kalbėjau su vieną buhalterį. Jinai dirbo, reiškia, vieno įmonė ir dar vedė buhalteriją keletam kitų įmonių. Ir sako, plin, aš labai labai norėčiau uždirbti daugiau ir turėti daugiau laisvės. Ir aš taip kalbu, klausyk, sakau, žiūrėjau, o tu čia reiškia buhalteriją darai iš tą įmonę ir dar kelioms, o kodėl tu dirbi savo darbą toj pirmoj įmonėj? Tai jinai taip sako, nu nežinau, tai 15 metų taip dirbau, tai taip ir dirbu. Tai sakau, o tau nebūtų paprasta, tiesiog, kadangi tu turi savo įmonę, ir tos įmonės faktūras išsitinėja kitom tyrims, kuriam vedai buhalteriją, gal tiesiog išeik iš čia ir tiesiog dirb čia ir faktūras išsitinėja visom keturiom įmonėm. Jis sako, nu jo, logiška, kaip sako, aš dirbu tos rytį ir pati taip nepamaščiau. Jinai išėjo jos pajamos vien dėl to, kad išėjo ir padėjo mokesčius pati tvarkytis, padidėjo 1000 eurų. Nedaug nemažai. Tiesiog vienas pakeitimas, kuris buvo paprastas net ir žmogui dirbančiam tam pačioj srity, lėmė 1000 eurų papildomas pajamas. Taip kad
labai svarbu kartais įsivertinti, kur esi, sustoti, pasimatuoti, o galbūt galim kažką tai vėl pakeisti. Ir vat perinu prie tos sekančios dalies, čia beje mano tikra nuotrauka, vat po dešinę pusę, aš, kai man buvo 16, vienas mano pirmų darbų, iš tikrųjų pasisekė man ir pataikiau į 5 žodžių viešbutį darbuotis. Tai daryti pokytį. Ir iš tikrųjų, kalbant ir tada, kai dirbau aiškis, stikliuose, mano pokytis buvo išeiti ir pradėti kažką tai naujo. Ir tų pokyčių, ką aš esu padaręs savo karjerui ir ką kitiems esu padėjęs padaryti, yra krūvos. Ir tikriausiai pora tokių pokyčių, kuriais labiausiai didžiuojasi, prie kurių man pavyko prisidėti, tai buvo vienas pokytis, tai apie kurį aš galiu pasakoti ir pasakoti, tai yra Brigita, dabar jau nebe Kantautaitė, o Pakalnienė. Tai yra Brigita kažkada pas mus M-Capital, reiškia, tai buvo viena iš moksleivių kitam variante, kur aš dėšiau pastas kažkada. Jis kažkada dirbo valytoje M-Capital, kai buvo 16. Tai nusprendė padaryti pokytį, pradėjo studijuoti marketingą ir vėliau jis dirbo ne vienus metus mano asistentė, padėjo man su marketingu, padėjo su visais darbais. Tada supratusi, kad čia jau pasiekė viską pas mane, besidarbuodama, ką tai gali pasiekti, nusprendė keliauti dirbti į vieną įmonę, buvo išvažiavusi į Tenerife, Ispanijoje pasidarbavo, turėjo praktikas vyriausias, galiausiai iškeliau dirbti į Žalgirį su marketingu, Žalgirio komandą. Ir paskui aš ją labai daug metų sakau, Brigita, tau laikas atidaryti savo agentūrą. Ir aš būsiu pirmas klientas, kuris, reiškia, pirks tavo paslaugas. Ir aš labai džiaugiuosi, kad pusmetis atgal Brigita atsidarė savo agentūrą ir aš galiu pirkti jos paslaugas. Ir jinai daro man marketingą. Tai visą tai, ką matote, yra eilė metų ir tai žmogus, kuris nuolatos vis padarė vienokį ir kitokį pokytį. Tai ką noriu pasakyti, kad drąsiai darykite tos pokyčius, jie veda dažniausiai gerus dalykus. Ir vienas toks patarimas, aš dažnai švaistausi patarimais, bet šitas tikrai geras, kad prieš darant vienokius ar kitokius pokyčius, labai rekomenduoju pasitarti su tai žmonėmis, kurie jau padarė tą kelią, kurie jau turėjo vienokį ar kitokį pokytį. Ir šią dieną tikrai nėra sudėtinga to žmonės rasti Instagram'e, Facebook'e, žmonės dalinasi savo pokyčiais, LinkedIn'e, tiesiog parašykite jiems, pasikalbėkite, galbūt jie duos jums vertingų patarimų, o kągi daryti. Dar keletas minčių iš to, ką daryti. Perkim prie veiksmų plano. Tai Malcolmas Gladwellas savo knygoje Outliers yra išdėstęs tokią taisyklę, kuri vadinasi 10 tūkstančių valandų taisyklė. Ką jis sako? Iš esmės, labai labai suglaustai šnekant. Tai reiškia, taip jau gaunasi, kad norint tapti itin geru kažkokioj tai srity, kažkokioj tai profesijoj, sporte, nesvarbu kur, reikia įdėti 10 tūkstančių valandų kryptingo efektyvaus mokymosi ir praktikos. Ir tai dažnu atveju sudaro apie 5 metų kryptingo darbo vienoje srityje. Tai ką noriu pasakyti, jeigu jūs esate srityje, kuris jaučiatės, kad tai yra, na, jums patinkantis sritis, jūs traukantis sritis, ir jūs galvojate, galbūt man perėti kažkur kitur, arba daryti kažką tai kito, tai galbūt ne, galbūt reikėtų likti to srityje ir tiesiog nuosekliai padaryti to srityje karjerą ir pasiekti ten išskirtinių aukštumų. Nes jeigu esate metus ar du, esu tikras, kad dar ne viską ten išsiaiškinote ir ne viską pasiimėt, ką galėjote pasiimti. Tai reiškia reikalingas kryptingas, nuoseklus darbas, jeigu norite išskirtinai gerų rezultatų. Tai reiškia, labai dažnai, ypač šiais laikais, žmonės bėga nuo vienos profesijos į kitą profesiją, keičia darbus, keičia kryptis. Ir galbūt to nereikia daryti. Aš sakyčiau, kad geriau tapti ekspertų savo srityje. Iš tikrųjų, galbūt tos 10 tūkstančių valandų galima sukoncentruoti ir porą metų, bet tikrai, tikrai efektyviai įsigilinti, padaryti tikrai viską, įdėtas 10 tūkstančių valandų tam, kad iš tikrųjų tapti geru ekspertu. Nes būtent geri ekspertai ir uždirba. Nesvarbu, kokia sritis būtų, ten jie turi didžiausią uždarbius, didžiausią laisvę ir didžiausią, sakyčiau taip, pasitenkinimo savo veiklą. Na ir pabaigai, paskutinė dalis, apie ką noriu pakalbėti, yra keletas praktinių idėjų. O ką daryti, kad susigeneruoti didesnės įplaukas. Ir šito vietoj Robertas Kiyosakis yra išskyręs, kad na, tokie 4 baziniai būdai, kaip generuoti pajamas, yra būti amatininku, dirbti samdomą darbą, būti verslininku arba investuotojui. Tai pažiūrėkime, ką kiekvienoje iš toj profesijoje arba srity reiškės veiklos, ką galima padaryti jau šiandien, kad jūsų pajamos imtų ir padidėtų. Keletas praktinių pavyzdžių. Tai pirmas, jeigu jūs esate amatininkas. Amatininkas tai reiškia toks žmogus, kur pats save parduodu, pats pagaminu, pats aptarnauju klientą, kitaip tariant, iš esmės tai yra pats viską padarau. Jeigu ir turiu
kokį vieną kitą darbuotoją, tai iš esmės jie tik tais padeda man tą mano amatą atlikti greičiau. Tai būtų kosmetologai, kosmetologės atsipirko, kosmetologai, įvairiausi specialistai, nu, įsivaizduoja, kas yra amatininkas. Tai yra žmogus, kuris pats dirba, pats viską padaro. Tai, pavyzdžiui, mano bičiulis Balys. Aš pas jį anksčiau, tai yra ir verslo konsultantas, bet didžiulis jo hobis yra taktiniai dalykai, kovos menai, aš kažkada pas Balį sportavau Krav Magą, dabar jisai užsikabliavęs yra ir visas pasinėręs į taktinį šaudimą. Ir kas jisai yra? Jis kartu yra ir savo profesijos ambasadorius. Aš Instagram'e, Facebook'e, jisai komunikuoja apie tai, ką jis daro. Jis dėla nuotraukas, parašo tokius trumpus pasidžiaugimus, kaip jam sekasi, kas jį žavi. Ir iš tikrųjų, man labai smagu yra sekti šitą žmogų, nes nu, iš tikrųjų tai yra vienas žmonių, kuris ir mane užkabino visus šitos savo hobių. Ir dabar palyginimas. Šaudimo instruktorius, jeigu nueisite į šaudyklą, dažniausiai kainuoja 10-50 eurų ribose. Na, vat, valanda su šaudimo asmeniniu instruktoriumi. Pas Balį mokymai kainuoja 200 eurų. Ambasadorius ir ne ambasadorius. Ir tiesa, už 20-30 eurų galite pasamdyti vieną geriausių šaulių Lietuvoje, kad jūs treniruotų. Balys, aš esu tikras, kad tai nėra tokio lygio šaulys kaip pagal kompetencijas, bet jo mokymai kainuoja 5 kart brangiau. Gerai, jeigu dirbsite samdomą darbą, vėlgi, būkit savo profesionalus ambasadorius. Ir aš paimu, galvoju, kas čia vat negalėtų būti savo profesionalus ambasadorius. Galvoju, nu gerai, vilkiko vairuotojas, furistas, ne? Galvoju, nu YouTube'o suvestu, negi nejaugiai bus kažkas taip. Bumt, ir aš nustebęs, mano kanale tiek peržiūrų nėra, aš turiu 18 tūkstančių subscriberių ir neturiu nei vieno video, kuris būtų peržiūrėtas 200 tūkstančių. Štai čia bičiukas vairuoja sunkvežimį, padaro video apie reisą ir 200 tūkstančių peržiūrų. Tai vien tik tais iš peržiūrų uždirba kelis tūkstančius. O dar jeigu jisai, aš tiek neanalizavau, bet jeigu jisai turi sustarti su kokia nors, nežinau, girteka, vlantana ar kažkuo tai, kad reklamuoja iš esmės vairuotojo profesiją, aš esu tikras, už kiekvieną atvestą galvą dar galima uždirbti po kelis šimtus eurų. Ar ne, Vytui? Nu, tiesa, tai siaubas, ką galim daryti, ne? Ir nebūtina, aišku, būti vilkiko vairuotojų, gali tai būti ekonomistų, pavyzdžiui, kaip Marius Dubnikovas. Nuo tos vis parašo kažką, tai kas atrodo ekonomistų pasaulyje yra kaip ir įprasta, ne? Tai ir vėlgi tai lemia, kad to žmonės kviečia konferencijas, gauna honorarus už mokymus, taip toliau panašiai. Kreišės tai generuoja papildomą pajamų srautą, tai kad būkit savo profesijos ambasadoriais. Net jeigu ir esate samdomo darbo atstovai, jeigu esate investuotojai, irgi tas pats, nes žilinai tu kartojasi. Nu taip, iš tikrųjų, net jei esi investuotojai, ir štai mano bičiulis, kuris dar geriau žinomas net ne kaip Emilis, o kaip dividendo eksperimentas, ir jie komunikuoja apie tai, kad kaip jis investuoja, taip kaip jis dėlioja savo portfelį, dalinės patarimais, ir vėlgi ką tai generuoja jam. Konsultacijas, mokymus, kuriuos jis gali pravesti, ir vėlgi tai yra papildomi pajamų srautai. Jeigu kuriate verslą, nu esate verslininkas, nejaugi vėl būti ambasadorium? Taip, čia padarimas tas pats. Vėlgi būkite ambasadorium, ir jeigu pasižiūrėsite, tų pavyzdžių yra gerokai daugiau. Štai Ernestas, proto industrija, kuria laidą apie verslus. Ir maža paslaptėlė. Aš ilgai galvojau, kad Ernestas pats pasiprašo pats pas verslus, kad jos galėtų nufilmuoti, painterviuoti, kad būtų turinio. Ne. Šiai dienai kainuoja nuo 3000 tam, kad jis atvažiuotų ir jūsų verslą pafilmuotų. Tai vėlgi, jis turi savo verslą, kurį vysta ir šitas kanalas akivaizdu, kad reklamuoja ir jo verslą ir kartu dar papildomas srautas pajamų iš to, kad žmonės moka, kad jų verslą pareklamuotų ir galų gale ir YouTube'as dar keliauja ir visa kita. Ir šiandien kaip tik klausiau All In podcastą. Tai yra mano vienas mėgstamiausias iš tikrųjų podcastas, kur šneka 4 milijardieriai. Ir nuostabi mintis, ką išsakė Jason Calacanis. Jeigu įsijungtume 95 epizodą, 54 minutėje visa kokių 10 minučių paaiškinimas, kad šiai dienai būtent milijardieriai, tie, kurie valdo milžiniškus verslus, tiki, kad po 30 metų plius minus. Didieji brandai, didieji verslai bus nugriauti ir juos pakeis influencerių sukurti brandai. Na, kaip pavyzdys, ten jėjame Kim Kardashian, sukūrė brandą Skims, tai yra kažkoks apatiniai. Mr. Beast paleido savo burgerius ir batonėlius. Ir žmonės, reiškias vartotojai, ne B2B, bet reiškias vartotojai, keliauja būtent į tą sritį, kurią reprezentuoja tam tikri veidai, tam tikri žmonės, tam tikri influenceriai. Taip kad dar kartelį, tapkit savo profesijos ambasadorium, tai padės jums susigeneruoti papildomus pajamų srautus ir netgi kol kas net nežinia, iš kur tie galbūt pajamų srautai susigeneruos, bet tikrai susigeneruos. Tai pabaigai, keletas tokių paskutinių minčių ir rezumuojant tą, ką aš noriu pasakyti. Pirmas dalykas, tikėkitės, kad pavyks. Tai ir niekam neleisite tos savo svajonės pavogti. Tikėkite, kad jums pasiseks, kad, kaip sakant, kad paeis. Antras dalykas, geri rezultatai užtrunka. Iš praktikos galiu pasakyti, nuo verslo įkūrimo
pirmas pelnas, kuris buvo vos 700 litų, užtruko 7 metus. O, tai geri rezultatai ateina, nu, kartais net ne po 7, o po 10 metų. Tai užtrunka, bet jie ateina. Tai tikėkite, pirmas žingsnis, tikėkite, kad pavyks. Ir trečias žingsnis, tai yra trečias priminimas. Tapkite ambasadorium. Ar jūs rašysite kažkokį tai vlogą, ar komunikuosite LinkedIn'e, Instagram'e, YouTube'e, ar kur būtų, bet kažkokį rasite būdą, tapkite tos ryties ambasadoriais. Tai atsiperka. Tai tiek iš manęs šiandien, tikiuosi, kad jums patiko tai, ką pasakiau, ir ačiū, kad prisijungėte prie konferencijos ir visokiojopos sėkmės karjeros kely. Ačiū, Žilvinai, ačiū už puikų taimingą. 10 sekundžių. Taip. Tai iš viso to, ką tu pasakai, labai džiugiuosi, kad įdėjai labai asmeninę savo patirtį, pavyzdžius, ir esi vienas iš tų, kuris nuoširdžiai dalinasi savo sėkmės ir nesėkmės visais receptais, ko reta versle. Tai dabar šitą kėdę aš noriu užleisti Dariui Pietriui. Taip, gali. Dariui, kuris čia šviesos greičiu pagal taisyklės atkeliavo. Ir taip. Tai noriu paklausti, kaip jautiesi čia taip greitai iš Kaunot. Aš jaučiuosi kaip žmogus, kuris tiesiai iš laivo į vakarėlį. Okay. O beje, kaip paskambinau, ką veikiai, vakarienė vai, gulėjai, dirbai? Ne, aš dirbau, turėjau visokių ten techninių darbų, bet nu, vis tiek darbų. Tu. Tik tai kadangi darbas iš namų, tai žinai, toks yra kentauro apranga, žinai, viršus yra geras, o pačia, nu, kaip ten... Taip. Tai... Žinai, mes Arno pranešime kažkuriam šnekėjom apie balansą, apie nuostatas, ir aš galvoju, aha, šitoj situacijoje, kai čia viskas taip griūna, čia taip kur čia yra kokia nors teigiama, žinai, dalis? Galvoju, greičiausiai Darius turėtų būti žiauriai dėkingas, kad penktadienio vakarą atlaisvinau. Tarkite, šitą dieną man patogesnė būtų. Taip va. Rytojus dieną aš taip galvoju, spėsiu, nespėsiu, nors nusprendžiu, kad galiu vis dėlto. Reikės susispaus, būtų reikėję rytoj. Bet aš jaučiu ir žmonėm, kad penktadienio vakaras galėtų būti toks daugiau entertaining pramogų, o ketvirtadienio labiau edukacijai gal, ar ne? Va čia labai mes, žinai, jau įeinam į temą. O tai dabar tu man pasakyk, dėl ko tas penktadienio vakaras toks? Nu vat, kas čia tam penktadienio vakare yra? Žinai, vat, aš vėl, čia toks prisistatymo trupučiuką gabaliukas. Tai, nu, aš esu, nu, tas provokatorius, nu, aš provokuoju. Aha. Man ne dėl to, kad kankint žmonės, bet truputėlį pažadint, nežinau, mėgat. Tai aš klausiu, sakau, gerai, koks geriausias laikas savaitėje? Nu, vat, savaitės geriausias laikas. Nu, vat, kaip sakai, penktadienio vakaras. Kodėl? Nu, ten, žinai, gerai. Koks antras geriausias laikas savaitėje? Nu, ir čia jau prasideda, žinai, tai tipo šeštadienį, rytas, žinai, ten... Bet šiaip tai turėtų, jeigu sveikai gyvenam, nu sveikai tai reiškia, nu sveiką gyvenimą, ne tai, kad sveikai valgom, bet, nu, esam tokie sveiki žmonės. Tai pirmadienio rytas turėtų būti antras geriausias laikas. Mhm. Nes žiūrėk, visą savaitę dirbau. Penktadienį, nu, jaučiuosi pavargęs. Įtampa ir tada penktadienio vakarą atsipalaiduoju. Tada šeštadienį, sekmadienį šilsiuosi ir sekmadienio vakaras jau nekantriai laukiu, kada aš vėl galėsiu eiti darbą. Kodėl? Taip. Nes man labai patinka. Taip. Ir dabar, žinai, jau aš užbėgu už akių, žinai, tai visada, bet kai didesnė auditorija, tai sakau, visada žmonės juokiasi, žinai, nu tokia jau didelė auditorija, tai smagus toks juokas, žinai. Taip. Ir tokas, o tai palaukit, dėl ko juokiatės? Čia ne apie jūsų gyvenimą pasakoju. Taip, nes galvo, kad juokas. Jo, nes galvo, bet žiūrėk, bet jeigu aš pasakoju ne apie jūsų gyvenimą, tai, o tai dėl ko jūs tokio gyvenimo negyvenat? Tai. Nu, tai gyvenk, taip, nu, mėgaukis tuom. Tiesa. Good. Skaidrės matau jau paruoštos, uždedu laikmatį ir eteris. Taip, prašau, jūs. Puikiai. Tai, mylėjai, smagu jūs matyti. Būtų smagu matyti, jeigu aš matyčiau. Tai aš esu Darius Pietaris, kaip Vytautas man pristatė. Ir ketinu jums valandą laiko plaus smegenis. Tai aš pristatytas esu kaip tas emocinės kompetencijos treneris, nors iš tikrųjų tai aš plaunu žmonėms smegenis. Ir vat, kaip aš jau truputį sakiau, mano tas stilius, būdas yra provokuot. Ir
tai, ką aš dabar nu, jums kalbėsiu, sakysiu, aš žinau, kad kai kuriems nepatiks. Nes, suprantat, kaip yra. Kai kurie žmonės klausosi tokių dalykų, kad sužinotų ką nors. Nu, bet žiūrėkit, tas žinojimas, kurį jūs turit, jūs atvedė ten, kur jūs dabar esat. Jeigu jūs norit būt kur nors kitur, vat kaip su Vytautu šnekėjom, o gal aš noriu dirbti tokį darbą, kad pirmadienį su džiaugsmu keliuosi einu į darbą. Nu, mėgaujuosi tuo pirmadienio rytu. Jeigu taip, tai tada viskas, nu, ta prasme, jūs net neturit čia ką veikti. Bet jeigu jūs norit kažko tai geriau, tai jums reikia kito žinojimo. Tas žinojimas, kurį jūs turite, jūs atvedėte ten, kur jūs dabar esat. Tai reiškia, kad jūs turėtumėt kažką tai, kaip sako dabar mūsuose, atžinoti. Ir aš visą laiką tikiuosi, kai tokiam panašiam renginiui kaip šitas dalyvauju, kai, kad nu, taip, jūs po šitos valandos žinosit truputį mažiau, negu žinot dabar. Ir iš tikrųjų jis įskirtas tas laikas tam, kad nu, truputį sukrėst smegenis. Ir aš žinau, kad nu, ne visiems patinka tas. Jūs sakysit, ne, nesąmonė, dariau, čia kitaip, mano gyvenimas yra kitoks, tu nieko nesupranti, nu, kad nesupranti, tai nesuprantu, bet tu nežinai, kaip mes gyvenam, tu nežinai, kaip aš, tu nežinai čia mano situacijos. Ir tokiais atvejais aš visą laiką prisimenu mokytoją savo, kuris sakydavo, ir vis dar sako, tikiu, kad jinai sako, mums atrodo, kad mūsų mėšlas, kuriame mes gyvenam, yra ypatingai unikalus. Tai iš tikrųjų ne. Tai jeigu jūs manot, kad jūsų gyvenimas kažkuo tai ypatingas ir jūsų situacija yra tokia specifinė, kad niekas jums negali pagelbėti arba patarti, ką daryti, tai ne. Nu, bet tikiu, kad jau dabar su man ginčytis, ne, galiu, ten taip turiu. Bet žiūrėkit, dabar, va šitą 57 likusias minutės, aš esu žadintuvas. Tai reiškia, aš dirbu žadintuvo funkciją ir labai būtų smagu, jeigu tie, kas, nu taip, snaudžia. Nu, norėjau sakyti miega, bet gal nebūtinai giliai miega, bet snaudžia. Nu, kad prabustumėt. Tie, kas giliai miega, arba tie, kas yra mirę, nu, tai tiems aš padėti negaliu. Negaliu būti naudingas. Ir pasidalinsiu truputėlį mintim, idėjom ir istorijom ir savo asmeninę patirtim. Tai dėmesio skamba žadintuvas. Tai pasiskolinau tą skaidrės pavadinimą iš labai mielų žmonių, kurie įkūrė organizaciją, kompaniją Noriu, prekinį ženklą, labai smagu žmonės, tikiu, kad jie nesupyks, kad aš tą darau, labiau, kad šia lyg ir reklamuoju dabar juos. Tai kodėl tą parašiau? Dėl to, kad nu, mes iš tikrųjų nu, visi kažko norim. Mes norim ir to noriu, ir ano noriu, ir šito noriu, ir visi norim. Nesu sutikęs turbūt žmogaus, kuris nieko nenori. Nu, tai reiškia, norim visi. Nu, mano prielaida tokia. Arba bent jau daugelis. Mes norim geresnių santykių. O ką darom, kad mes turėtumėm geresnius santykius? Ai, nu jo, bet čia žinai, mes tiek ilgai gyvenom, kaip čia ta žmogų dabar, kaip jisai, o čia dar kokie nors vaikai, namai, turtas, pinigai, ten dar kažkas paskui dalintis. Ai, žinok, ai, nu gal kaip nors, gal ne taip jau blogai, žinai, nu gal ne toks jau blogas. Mes norim, kai kurie norim geresnio darbo. O, tokio gero darbo, o tokio, kur pirmadienį ryte džiaugiesi, eini, varai, mėgaujasi, kaip lauki paskutinę atostogų dieną, kada jau vėl galėsi eiti į darbą ir džiaugiesi susitikęs su kolegomis, su klientais, ten, nežinau, su darbu. Norim tokio darbo. O ką darom, kad toks darbas būtų? Kad į tokį darbą mes eitumėm kiekvieną pirmadienį? A, nu jo, bet tai kažkaip, tai čia kaip ir laiko nėra, kaip ir gal tokio darbo nėra, o čia toks darbas iš vis gali būti. O be to aš čia vis tiek, jau mano profesija, jau aš čia tiek metų dirbu, tiek daug visko moku. Nu, gal ne taip ir blogai. Mes norim kokio nors geresnio vadovo tam darbe. Nu, bet kaip? Nu, ką darom, kad būtų geresnis vadovas? Kad turėtumėm geresnį vadovą. Nu jo, bet čia, žinai, bet čia gal šitas netoks jau blogas, nu bent jau nemuša, o iš tikrųjų vadovai visi blogi, čia gero nesurasi. Ai, nu gal ne taip jau ir blogai. Mes norim daugiau pinigų. Neklausiau Žilvino, tik tai paskutinę
paskutinius sakinius. Kažkaip įtariu, kad vis tiek apie pinigus buvo už jie kalba. A, už jie kalba 70 litų. Jie kalba apie pelną. Ir aš žinau, sutinku daug žmonių, kurie tikrai norėtų daugiau pinigų. Dar pinigų, daugiau pinigų, dar truputį daugiau pinigų, gal dvigubai daugiau pinigų, 10 kartų daugiau pinigų. Ir tas pas klausimas, tai ką aš darau, kad aš tų pinigų turėčiau dar daugiau. Ai, nu jo, bet čia labai sunku, bet čia labai daug darbo, bet čia labai rizikinga, bet čia... Nu, gal dabar kažkaip tai galim gyventi, ne taip jau blogai. Ir šiaip, mes norim, kad nu, viskas lietųsi pas mus gyvenime iš gausybės rago. Nu, toks, wow, ir viskas labai gerai. Tad padarykime eksperimentą, pasakykit dabar savo, ne? Atsakykite klausimą. O tai ką aš šiandien padariau, nu, dabar jau 19.45, ką aš šiandien padariau, kad aš turėčiau tai, ko aš noriu. Nu, gal pas jūs viskas gerai su pinigais, bet prastai su santykiais arba atvirkščiai. Tai galų galia čia gal kažkokia jūsų noro nėra, tai, bet jūs tikrai norit. Tikrai apie kažką svajojat, kaip sako, kaip būtės. Tai ką jūs padarėt šiandien, kad priartėtumėt prie tos savo svajonės? Nu, prie to, o, noriu būti ten. Nu, ne fizinė prasme, bet tikriausiai kokia nors kitokia. Netgi fizinė gali būti, bet aš noriu gyventi kitą mieste, kitą šalį. Ką aš šiandien padariau? Ir žinot, dėl ko aš lažinuosi, kad absoliuti dauguma dabar klausančių ir žiūrinčių, jie šiandien per dieną nieko nepadarė tą kryptimą. Nieko konkrečiai nepadarė. Taip, kai kas, žinau, dabar galvoja, jo, bet aš kažką tai padariau, ten tipo netiesiogiai. Žiūrėk, pavokit. Jūs galit apgaudinėti savo mokytojus, savo tėvus, savo vadovus, bet neapgaudinėkit savęs. Ar tikrai aš labai planingai, nuosekliai, sąmoningai šiandien padariau? Kurie padarėt šiandien? Ir vakar padarėt, ir kitin, rytoj padaryt. Pagarba, žemai lenkiuosi. Nes jūs esat absoliuti mažuma. Jūs priklausot nu, tam, nežinau, vienam ar netgi pusiai procento žmonių, kurie padaro. Daugelis nepadaro. Bet žiūrėkit, kur paradoksas. Norim, nu daug norų turim. Ir nieko nedarom. Nu ir dabar pasakykit, kodėl. Ir ten prasideda visokių, noriu mes rūkyti. Nu gerai, ką padarė šiandien, kad mes rūkyti. Noriu ten išmokti kokią nors kalbą. O gerai, ką išmokai šiandien? Noriu išmokti ten ko nors būt kažkom, tai o ką šiandien padarėjai? Nieko. Nu gerai, aš ketinu rytoj. Taip, taip, šiandien nebuvo laiko. Nu aš gal rytoj padarysiu. Bet aš nusprendžiu nuo pirmadienio, čia klasika, ne? Ir pasidalinsiu truputėlį. Aišku, čia apibendrintos tokios populiariai išsakytos bus mintys, idėjos. Po to yra mokslas, tai kas norėsit, galėsit paguglinti, paskaityti straipsnius, studijas, gal netgi kokią disertaciją perskaityti. Bet mes populiariai pasikalbėsime apie tai, dėl ko taip atsitinka. Ir pradėkime nuo to, kad ne visi žinot, koks yra streso apibrėžimas. Klasikinis, pats vienas iš pirmų, bet vis dar numatyt populiariausias streso apibrėžimas, kas yra stresas, sako. Tai stresas yra nespecifinė mūsų organizmo reakcija į aplinkos reikalavimus. Tie, kas psichologai, tai nepykit, aš čia gal truputį sutrumpinau, supaprastinau, galbūt kažką tai taip pat norėdamas paprasčiau pasakyti su, žinot, praleidau. Bet trumpiausias apibrėžimas skamba būtent taip. Dar pabaiga jo kartais skamba į aplinkos pokyčius. Ir va čia yra labai įdomus momentas. Tas reiškia pagal šitą apibrėžimą, kad bet koks pokytis yra stresas. Ir dabar žiūrėkit. Aš gyvenu ne taip jau blogai. Jeigu aš noriu gyventi geriau, aš turiu kažką pakeisti. Vat kaip aš sakiau, nu, reikės atžinot ką nors. Reikės keist profesiją, reikės keist savo rutiną, kurią aš turiu, reikės keist savo įpročius, reikės išmokti naujų dalykų, reikės susipažinti su naujais žmonėmis. Ir visa tai yra stresas. Tai yra didžiulis stresas. Iš neuromokslų, toks trumpas ekskursas, mūsų smegenys iš tikrųjų naudoja įpročius tam, kad mes gerai jaustumėmės savo aplinkoje. Jos, nu, kaip sakyti, galim taip sakyti, formuoja tos įpročius. Įprotis metaforiškai galėtų būti panašus į vat, išvažinėtą tokį kelią arba išvažinėtas vėžes, kur vat, žiemą būna
žinot, gatvė apsnigta, aplėdėjusi, jau čia 3 mėnesius snigo, ledėjo, lyjo, ir dabar yra išvažinėtos vėžės ir iš jų išsukt, nu, yra labai labai sudėtinga. Kas vairuoja, žino. Tai mūsų smegenys veikia būtent taip. Jos nori daryti dalykus taip, kaip mes visada darėm. Ir čia absoliučiai normalu. Netgi tie žmonės, kurie labai mėgsta pokyčius, vis tiek, žiūrėkite, gyvena su tais pačiais žmonėm, perka tos pačius daiktus, valgo tos pačius patiekalus, rengiasi panašiu stiliumi, kuris nesikeičia kiekvieną dieną, gyvena tam pačiam mieste, ten pakankamai ilgai. Tai netgi tie, kurie labai mėgsta pokyčius, vis tiek nu, nori kažkokio stabilumo. Mes visi norim stabilumo. Jeigu mes neturėtumėm stabilumo, matyt, kad nu, tai jau populiaria kalba kalbant, mes išprotėtumėm. Sako, stogas nuvažiuotų. Papasakosiu tokią iš evoliucinės psichologijos. Nu, sakyti, teorija, ne teorija, bet čia matyt bus iliustracija. Vat kaip tas atrodo, kodėl taip yra. Dabar mes esam iš tikrųjų tokie patys, kaip medžiotojai rinkėjai prieš kokius 30 tūkstančių metų. Mūsų rūšiai yra taip manoma, dabar matyt, populiariausia nuomonė, kad apie 200 tūkstančių metų ir maždaug 10 tūkstančių metų yra žemdirbystė. Tai reiškia, prieš 10 tūkstančių metų žmonės pradėjo dirbti žemę, pradėjo gyventi sėsliai, tada atsirado miestai, tada atsirado civilizacijos, tokios, kokias mes jas dabar žinom, suprantam ir vat, esam tam tikrai labai civilizuotoje aplinkoje. Tai čia yra labai neseniai, prieš 10 tūkstančių metų. Tas reiškia, kad mūsų psichika ir mūsų kūnas iš esmės yra tokie patys kaip pirmykščio žmogaus prieš tuos 30 tūkstančių metų. Čia nuotrauka, jūs matot šiuolaikinius tuos pirmykščių žmonės, jie dar vadinami medžiotojais rinkėjais, tikriausiai žinot, medžiotojų rinkėjų gyvenimas. Dabar pabandykim persikelt tuos 30 tūkstančių metų, tarkim į savaną arba kur nors į laukinį mišką, prieš 30 tūkstančių metų jau ir šituose kraštuose žmonės gyveno. Klimatas leido jau, nors tiksliau buvo atėję žmonės iki čia. Dabar įsivaizduokim, kad mes su jumis gyvenam tam laukiniam, toj laukinė aplinkoje, laukinė miške, tarkim, vis tiek čia, šiaurė, tarkim. Ir tarkim, įsivaizduokit, kad mums užtenka resursų. Tai reiškia, mums užtenka maisto, mums užtenka ten malkų medienos, kad mes galėtumėm ten pasistatyti namus, kad mes galėtumėm kuriant laužus, aišku, visko mums pakanka. Dabar klausimas, žiūrėkit, mes esam medžiotojų rinkėjai. Mes iš esmės esam klajokliai, nesam prisirišę prie ten kokio nors rugių lauko. Mes galim būti čia. Dabar pagalvokit, kokiu atveju mes susipakuosim visas savo žemines arba palapines, kokias mes ten jas turim, ir eisim į kitą vietą. Ar eisim dabar? Nu, visko pakanka. Neisim. Kodėl? Nes eiti yra rizikinga. Tai, žiūrėkit, mobilaus ryšio nėra, tugi negali paskambinti ir sužinoti, palauk, žiūrėkit, ten pas jūs, kaip ten su žuvimis, kaip ten su žvėrimis, ar ten viskas gerai. Tai reiškia, kad ėjimas ten kažkur toli, jeigu čia viskas gerai, yra labai pavojingas. Gerai, kas toliau? Tarkim, kad resursų pamažu mažėja, bet taip iš lėto, nu, tai, reiškia, sulik kiekvienu mėnesiu arba tik kiekvienais metais, nu, po truputėlį vis mažėja. Bet dar pakanka. Mes nebadaujam, visko turim, bet jaučiam, kad, nu, kažkaip anksčiau būdavo lyg ir geriau. Nu, taip, tas grobis būdavo arčiau, net tiek daug laiko reikėjo praleisti. Čia, žinai, tų riešutų grybų būdavo daugiau. Na, ar eisim kažkur? Ne. Mes būnam čia. Klausimas, kadangi mes jau sakysim, kad viskas, turiu eiti. Tada, kai rizika eiti yra mažesnė negu rizika likti. Tai reiškia, nu, turi pasidaryti iš tikrųjų labai blogai. Ir tada taip mes viską pakuojamės, viniojamės ir keliaujame į kitą vietą. Nes čia pasilikti yra per daug pavojinga. Ir žiūrėkit, šita analogija, jinai labiau iliustruoja tai, kaip veikia mūsų smegenys. Kaip veikia mūsų psichika. Taip, tam, kad mes iš tikrųjų va, taip imtumėmės keisti, turi pasidaryti iš tikrųjų blogai. Nebent mes sąmoningai imtumėmės keisti.
Ir žinot, kas atsitinka va, tam, toj mūsų kasdienybėj, tam kasdieniam gyvenime. Nu, kai yra blogai, tai jau blogai. Nu, nebegaliu su to žmogum gyventi, viskas riba, už ribos, viskas, aš viską trenkiu, viską metu einu. Ne, šitam darbė aš nebegaliu, viską trenkiu metu, nes, nu, ta prasme, labai blogai, nu, labai blogai. Ir aš nebegaliu kentėti, kaip sako. Bet žiūrėkit, kartais nėra tai blogai. Nėra gerai. Pirmadieniais nesidžiaugiu, po atostogų grįžti darbą nesimėgauju. Nu, bet ne taip jau ir blogai. Ir žinot, kas yra? Nu, blogiausia, kai nėra taip jau blogai. Kai yra blogai, super. Kiti, nėra bėdos. Blogiausia, kada nėra taip blogai. Nes tada, žinot, kas atsitinka? Tada gyvenam, tada esam nepatenkinti, tada nesimėgaujam, tada nesidžiaugiam, akys nedega. Ir mes dar kartai sakom, nu, va, taip atsitinka gyvenimas. Nu, va, taip atsitiko. Kodėl? Aš jau per senas, aš čia, na, jau investavau labai daug laiko į savo profesiją, aš čia jau kažką tai turiu, jau karjerą padariau. Nu, per senas gali būti ir 30 metų, čia nežiūrėkite mane. Man 56. Tai aš kartais jaučiuosi per senas, o kartais, žinokit, ne. Čia tokia mano asmeninė patirtis. Ir, suprantat, va tada mes sakom, nu vat atsitiko gyvenimas. Klausimas, kaip mes galėtume iš to išlipti. Pirmiausia, tai matyti, kad mes turim pastebėti. Ir aš jums dabar pasakysiu kelis pavyzdžius, kaip mes kalbam. Mes kalbam ir mes net nesusimastom apie ką mes čia. Ir kad tas kalbėjimas, taip kaip mes kalbam, iš tikrųjų nuveda mus visai ne ten. Tiksliau, jis veda į tą, kad nu, su manim atsitiko. Su manim įvyko kažkas tai. Įvyko darbas, įvyko gyvenimas, įvyko santykiai ten ir taip toliau, taip toliau. Nu, liūdna istorija. Rungtynėse su ispanais. Aš nežiūrėjau tų rungtynių. Nepykit. Bet tikiu, kad kažkur tai aptariant, dar kažkur ten komentuojant, kalbėjo žodis nekrito. Ir, ne, aš šitą girdėjau, tą žodį, nu, labai dažnai, daug kartų, kai ten kažkas kalba apie varžybas, aptarinėja, nu, vat vyrams nekrito, arba ten kokiam žaidėjui nekrito, jam nekrito. Aš galvoju, palaukit, ką reiškia nekrito? Aš nesuprantu, ką reiškia nekrito. Jis neįmetė. Šiandien jis neįmetė. Neįmetė nei vieno tritaškio, pavyzdžiui. Ką reiškia nekrito? Tritaškiai negali kristi patys, teisingai, juos reikia įmest. Jeigu tu paleisi kamuolį, jis pats neįkris. Nu, reikia pataikyti. Tai reiškia, tu turi turėti gerą fizinę formą, tu turi turėti gerą psichologinę formą, tu turi būti pasiruošęs, nu, visas tavo organizmas sistema turi veikti, nu, tu esi profesionalus krepšininkas, tavo darbas įmesti, tavo darbas nėra padaryti, kad kristų. At kaip tu padarysi, kad kristų? Nu, tai jeigu nekrito, tai nekrito. Suprantat, kaip yra? Gaunasi, kad, nu, vat kažkaip tai vat atsitiko. Atsitiko varžybos su ispanais. Nu, vat nekrito. Ir suprantat, mes galvojam, kad turi kažkas atsitikti. Ne tai, kad aš turiu įmest, aš turiu padaryti. Jie turėjo padaryti, nu, nes jie krepšininkai. Nu, nekrito. Kitas labai gražus. Užimtumo tarnyba. Palaukit, kuria prasme užimtumo tarnyba? Tai reikia būti užsiemus, ne? Nu, ta prasme, darbą padaryti, tai, nu, nėra svarbu. Svarbu užsiemus būti. Čia yra užimtumo tarnyba. Ir žiūrėkit, aš sutinku daugybę žmonių, kurie, jie turi būti užsiemę. Geriausias pavyzdys, žinot, koks yra? Kur žmogus sako, taigi aš tokį išsilavinimą turiu, o manęs vat, į darbą neima. O vat man nemoka tiek. Suprantat, aš turiu išsilavinimą ir turiu užimtumą, bet su manim vat neįvyko. Palauk, žmogau, tavo profesija išvis reikalinga čia šitam darbe? Šitam pasaulyje turi naudingas tavo išsilavinimas. Jo, tu turi 3 aukštuosius ir mokėsi 20 metų bendroj sumoj. Žiūrėk, tavo tos žinios, įgūdžiai, ten patirtis kur nors pritaikoma? Nu, jo, tai sakysim, žinoma, aišku, tai taip, tai nes kaipgi čia dabar ten, nu, gali būti nepritaikoma, nu, ne... Žiūrėkit, palauk. Taigi neatsitiko su jumis profesija, taigi neįvyko išsilavinimas. Bet mes galvom, nu, užsiemus reikia būti, jo, užsiemus. Bet jūs ką tikit, kad jūs būsit užsiemę, tai kažkas tai bus iš to? Aišku,
Tai, tai pagal tą, matyt, mano aiškinimą turėtų čia rašyti tokią rezultatų tarnybą, čia, darbo tarnybą. Nu, suprantu, kad jie turėjo iššūkį, reiškia, surasti tą pavadinimą. Nu, jie rado geriausia, ką, ką rado, bet man tas labiau iliustruoja, kaip mes mastom, kaip mūsų visuomenė masto, kaip mūsų valstybė masto. Svarbiausia užsiemus būtų. Tai užsiemimas jūs ką atves ten, kur jūs norit. Nu, kažkur labai labai norit. Bet neužimtumo tarnybą gi ten atves. Teisingai. Grįžta futbolo rinktinė iš varžybų. Žurnalistas klausė trenerio. Nu, kaip sekėsi? Nu, sako, vyrai gerai žaidė viską. Žurnalistas, tai kaip čia dabar ta, tas pralaimėjimas toks 3-0 gavosi? Ir treneris fantastinė žodžia. Sako, sėkmės pritrūko. Ja, žinok, ir nesuprantu, ką sako. Bet visi žodžiai pažįstami, ką reiškia sėkmės pritrūko, nesuprantu. Kuria prasme pritrūko sėkmės? Tai neįmušė į vartus. Tai nepataikėtgi. Tai gynėjai tenai supainiojo, suvėlė kažką tai ir, ir jums sukalė 3 įvarčius. Tai nesužaidė gynėjai. Prie ko čia sėkmė, vyrai? Žaist reikia. Suprantat, mums atrodo, kad vat aš išeisiu į aikštelę, aš pabėgiosiu, aš sužaisiu ir jeigu bus sėkmė, aš laimėsiu. Nu, gerai, išeinat į darbą, išeinat į gyvenimą savo, išeinat į karjerą. Ir jeigu bus sėkmė, tai tada, tada bus. Ne, o jeigu nebus sėkmės. Nu, tipo, mokėti nieko nereikia, žinoti nieko nereikia, daryti nieko nereikia, reikia sėkmės. Nu, ne. Aišku, dabar sakysit, jo, bet netgi tada, kai ten mes labai gerai mokam, vis tiek sėkmės reikia. Nu, ir taip ir ne. Nežinau, pastebėjot, kad kai kurioms komandoms nu, kažkaip visą laiką ta sėkmė ateina. Nu, tai tas Premier League Arsenalas pirmauja šiemet. Pernai, nesimenu, antras buvo Liverpoolis, o Arsenalas ten kažkur toliau. Bet vis tiek, nu, Premier League'oje, ne, tam pirmam ketvirtė, jūs man pasakyt, kaip atsitinka, kad Arsenalui sekasi. Bet jiems sėkmės, vat, nepritrūksta. Aš galvoju, kad jie tiesiog geriau žaidžia, ką, kaip man. Ne. Ar čia sėkmės reikalas? Bet nu, pernai labai sėkmė lydėjo Manchester City. Pažiūrėsime kaip šiemet. Ne, kažin, ar nepritrūks sėkmės šiemet? Rusai Ukrainoje, Chersono sritis, ne Chersono šito, Charkovo sritis. Kaip sakau, kur bėg, kodėl pabėgot? Nu taip gavosi. Palauk, koks taip gavosi? Tai tu moki kariauti ar ne? Tai tu turi kariuomenę ar ne? Tai ar turi tada kompetitingus karininkus ar ne? Tai ar turi tą karinę dvasę, kovinę dvasę ar neturi? Tai jeigu neturi, tai kas tau gausis? Ir suprantate, va dabar, nu gerai, ten ukrainiečiai, rusai, nu ten mes galim sakyti karas, ten visai kita istorija, bet žiūrėkit, jūs pakelkite rankas, kas nenaudoja šitą, nu taip gavosi. Tikrai girdėjot. Žmogaus sako, žiūrėk, kas čia buvo, kodėl tu taip? Nu va taip gavosi. Tai kodėl nepadarė? Nu, taip gavosi. Tai kodėl neatvažiavai? Taip gavosi. Nu, va, taip gavosi. Čia, koks taip gavosi? Nu, tai tu taip padarėjai. Arba tu taip nepadarėjai. Nesigauna niekas savaime. Viską mes patys padarom. Na, apie sėkmę. Turiu dar vieną skaidrę parodysiu paskui. Tada iš tos jau verslo srities dažnai girdžiu žodžius pardavimo prognozės. Netgi yra angliškas terminas, sako, sales forecast. Grubiai pasakysiu, tiesmukai ir taip žinot, nu, kad jau mes neprognozuojam pardavimo rezultatų. Prognozuojam mes orą. Prognozuojam klimatą, klimato atšilimą. Va čia yra prognozė. Kartais mes prognozuojam akcijų kursą, mes prognozuojam ten kokius nors, nežinau, ekonomikos nuopolius, nuosmukius. Va čia dabar kažkas prognozuoja recesiją. Nu, bet čia va čia prognozė, nes nuo mūsų nepriklauso. Pardavimų mes neprognozuojam. Tie, kas pardavimuose, pamirškia žodį prognozė. Ne prognozė, pardavimų planas, pardavimų tikslai yra. Mes neprognozuojam pardavimų, mes juos planuojam. Nes aš vadybininkas, aš prognozuoju pardavimus. Nu, vat mano prognozė tokia. Ir jeigu dabar neįvyko, tai kas tada? Nu, blogai suprognozavom. Žiūrėk, žmogau, tu nepardavėjai. Tu nepardavėjai. Tu nepadarėjai. Prie ko čia prognozė? Nes, kai orus prognozuoji, nu jo, žadėjo, kad bus saulė, o iš tikrųjų lyja. Nu, tai, nu, ką darysi, nu, tie
visą laiką. Bet suprantat, kai mes pardavimus pradedam prognozuoti, nu taigi, nu apie ką mes kalbam, tai kaip jie atsiras patys, taigi neatsiranda niekas savaime. Kitas labai panašus, labai geras, krito rezultatai, žiūrėk, rezultatai krist negali. Mes juos galim nepadaryti tų rezultatų, mes juos galim padaryti, kad jie būtų žemė. Patys jie niekada nekrenta. Žiūrėkit, krito tarsi rezultatai ėjo, ėjo, viskas buvo gerai ir jie staiga krito. Kuria prasme krito? Žmogau, tu darbo nepadarėjai. Oi, ne, ten ekonomika krito, ten viskas krito, ten ble, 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 ble. Nu, gerai. O ką tu padarėjai, kad tu pakeltum tos rezultatus? Nu, nepadarėjai, nepadarėjai. Nu, reiškia, nepaėjo. Tai vat šitie dalykai labiau rodo, kaip mes mastom. Priklauso nuo to, kaip mes mastom, mes tada kažkaip elgiamės. O nuo mūsų elgesio, iš tikrųjų, jau priklauso ir tai, ką mes turim. Aišku, žmonės sako, nu gerai, o aš darysiu ir man nepavyks. O ką tada? Nu tai ką, nieko, bandysi dar kartą. O tai kur bėda? O tai, ta prasme, nepasisekimas arba nesėkmė yra kasdieninis rezultatas. Jo, vat keičiu profesiją, nepavyko. Nu gerai, tai nepavyko šiandien, pavyks rytoj. Nepasiekiau to, kas yra dabar, bet aš padarysiu rytoj. Bet aš padarysiu. Bet aš vis tiek padarysiu. Ir aš jūs noriu trupučiuką sugražinti realybę tai vietai. Žiūrėkit, realybė tai reiškia, yra mūsų fantazijos, arba taip, kaip mes norėtumėm, kad būtų. Ir kaip iš tikrųjų yra. Tai visų pirma, viskas pasaulyje keičiasi. Mes norim stabilumo, mes norim pastovumo, mes norim, kad nieks nesikeistų. Nu, nesikeistų, ta prasme, kad visada būtų gerai. Kad būtų geri santykiai, kad būtų gera ekonomika, kad aš turėčiau gerą darbą, kad viskas būtų gerai, nuostabiai, pastoviai, stabiliai. Tai taip nebūna. Visada atsitinka geri dalykai, atsitinka blogi dalykai. Kalbant apie tos pačius santykius, jie labai gerai, o tobulai įsimylėję esam. Labai blogai, ten konfliktuojam ir paskui, žinai, susitvarkom konfliktus, vėl gerai. Taigi taip viskas vyksta, teisingai. Keičiasi mūsų aplinka, keičiasi mūsų kūnas. Mes augam, mes kartais pas mus atsitinka ligos. Nebegalim kažko, ką anksčiau galėjom daryti. Keičiasi žmonės aplink mus, keičiasi miestas, kuriame mes gyvenam. Ateina nauji žmonės į valdžią. Viskas pasaulyje keičiasi. Pasakykit, kas yra stabilu. Nu, žinot, tas kalambūras sako, viskas stabilu išskyrus pokyčius. Pokyčiai. Ta prasme, viskas keičiasi išskyrus pokyčius, atsiprašau. Tai nieko nėra stabilaus. Tai kaip jūs įsivaizduojat stabilumą besikeičiančiam pasaulyje? Niekaip. Ir mes sakom, o jeigu aš dabar imsiu keisti ir prarasiu kažkokį stabilumą. Žmogau, tu neturi stabilumo. Dabar jau tu neturi stabilumo. Kaip tu neturi stabilumo? Vat staiga prasidėjo karas Ukrainai. Ir šast pas tave pasikeitė, žinau, ekonominė situacija. Pasikeitė dar kažkas. Tai gerai, dabar čia jau biškai ramiau, kad nu, rusai neateis. Nu, bet koks Iskanderas, kiek ten, kad nesumeluoti karinėmis ekspertams. 5000 kilometrų. Tai mes čiagi, nu, 1500 kilometrų nuo karo veiksmų zonos. Tai čia raketai atskristi, nieko nereiškia. A jūs tikrai, kad ten taip, nu, visi ramų, nu, ta prasme, geri tokie, tie rusų raketinės kariuomenės specialistai ir ten čia tikrai nieks neatlieks. Niekam nešausi galvą, apšaudom tuos litovcus. Nu, karas nepasibaigęs. Nu, ir tai kaip dabar šitame pokyčių pasaulyje jūs gyvensit? Kitas svarbus dalykas, gyvenimas yra rizikingas. Viskas yra rizikinga. Šiandien važiavau iš Kauno į Vilnių. Iš tikrųjų, tiesą pasakius, važiavau gana greitai. Ir žinokit, važiuoti iš Kauno į Vilnių, iš Vilniaus į Kauną yra rizikinga. Nes jūs gali pervažiuoti koks nors sugedusiais stabdžiais furgonas. Nu, taip gali atsitikti. Viskas yra rizikinga. Nu gerai, tai čia aš kalbu apie tokį fizinę riziką. Bet, pavyzdžiui, santykiai yra rizikingi. Vat aš bijau įti santykius, o ką jeigu man nepasiseks? Nu, žiūrėk, žmogau, tai jeigu tu nori artimų santykių, nu tau tai reikia suartėti, ar gali būti konfliktų, aišku, gali būti, ar gali išsiskirimas atsirast, bet, o tai ką tada, jeigu yra grėsmė išsiskirti, tai tada man iš vis nereikia įti tą santykį. Yra grėsmė, kad mane atleis, tai gal iš viso nereikia įti darbą. Yra grėsmė, kad man nepavyks pasiekti rezultatų, tai gal tada iš vis nesiekti jokių rezultatų. Rami galva, suprantat kaip? Nu, betgi ne. Gyvenimas yra rizikingas. Viskas yra rizikinga.
Mums atrodo, kad nu, čia nai, saugu ten. Ir tuo pačiu viskas kelia stresą. Kaip aš sakiau, stresas yra mūsų reakcija į pokyčius. Ir žiūrėkit pagal tą apibrėžimą. Viskas pasaulyje keičiasi. Ir tada reiškia, kad viskas pasaulyje kelia stresą. Nu, dabar taip kažkaip mažai tikėtina, ne? Kartais atrodo, nu, kaip čia dabar viskas kelia stresą. Taip, kelia stresą. Jot, užsidėkit kokį nors prietaisą ant savęs ir pamėginkit pamatuoti. Jūs pamatysit, kaip širdies ritmas keičiasi. O širdies ritmas keičiasi dėl ko? Ne dėl to, kad suvalgėt kažką tai. Nu, ir dėl to gali būti, bet šiaip iš principo dėl to, kad nu, dienos eigoj mes turim visokių situacijų, turim tvarkytis, turim gyventi. Ir taip mums kyla stresas. Aišku, mes esame įpratę tvarkyti su juo. Bet dabar, kai kurie žmonės sako, jo, bet žinokit, čia keist, nu toks stresas, nu tiek visokių reikalų. Nu tai taip. Bet kaip jūs įsivaizduojat be streso gyvenimą nugyventi? Ne, iš tikrųjų galima. Ir aš tą rašiau. Ir turbūt skaitėt. Be streso galima nugyventi tada, jeigu jūs vat, užsidarot kambarį. Nu, ten, sakiau, rašiau, kad kalėjime. Nu, tegul ir ne kalėjime, tegul jūs gali išleisti. Bet suprantat, kaip yra, jūs išeisit iš ten ir ten jau tikras gyvenimas prasideda. Išeisit pro duris, ten tikras gyvenimas. Pavojinga. Tai gal geriau užsidarius čionai. Gausit maistą, gausit šiltą anklodę, šildymą įjungs. Ir būkit čionai. Niekas nesikeičia. Jokio streso. Bet, žiūrėkit, niekas nenori taip gyventi. Mes norim gyvybės. Mūsų visi geri dalykai, kurie mums atsitiko, yra dėl to, kad mes patyrėm stresą. Mūsų vaikų gimimas yra stresas. Mūsų naujos pažintys yra stresas. Mūsų visi pasiekimai yra didžiulis stresas. Nes didelis džiaugsmas yra didelis stresas irgi. Jis reikalauja iš mūsų tos mobilizacijos viso organizmo ir psichikos. Viskas kelia stresą. Negalim mes išvengti to streso. Aišku, šitoje konferencijoje eina kalba ir tik tai nežinau, jau kalbėjo ar nekalbėjo apie perdegimą, pavyzdžiui. Jo, tai viskas tiesa, gali būti, kad streso per daug. Nu, tos dalykus reikia valdyti, net nekalba. Bet suprantam, kaip yra, norėdami išvengti streso ir pokyčių, nu, mes einam iš absoliučiai klaidingų kelių. Neįmanoma. Neįmanoma. Ir nepasisekimai, kaip aš jau truputį sakiau, yra gyvenimo dalis. Mes į bet kokią sėkmę einam per nepasisekimus. Nes, pavyzdžiui, nu, norint kažką vertingo nuveikti, nu, mes turim kažką mokėti, teisingai. Nu, aš turiu mokėti. Jeigu aš nemoku, nu, tai man nepavyks. Bet kaip jūs įsivaizduojat, mokymasi be nesėkmių. Nu, nesvarbu, ką jūs krepšinį žaidžiat, paišyt mokotės, pardavinėt mokotės, nežinau, vadovaut mokotės. Jūsų tas mokymosi kelias visiškai per nesėkmės eina. Dabar aš tikiu, jeigu klausot manęs, jūs turit bent jau kompiuterį ir internetą. Nu, arba mobilų prietaisą tokį. Reiškia, esat pakankamai sėkmingi žmonės. Reiškia, kažką esat pasiekę. Nu, kažkokios rytį, kas taip bebūtų. Tai, ką jūs dabar esat pasiekę, jūs pasiekėt klaidų keliu. Klaidų bandymų mokymosi iš tų klaidų keliu. Ir tas reiškia, kad, nu, nepasisekimas yra gerai. Nu, kaip gerai. Tai yra tiesiog, jis tiesiog yra. Jis tiesiog turi būti. Negalim be nesėkmių padaryti dalykų. Nieko negalim padaryti be nesėkmių. Ir aš jums dabar noriu papasakot tokią, pasekt pasaką. Aš, kadangi aš čia daug kartų esu sekęs, iš tikrųjų, tai galbūt kažkas jau žino, bet aš priminsiu. Yra tokia sena pasaka apie katinėlį ir gaidelį. Pirmas, kiek aš žinau, jau užrašęs yra Vincas Pietaris. Kažkada tai rinkinį vienam. Ir suėliavęs yra Kostas Kubilinskas. Ir įliotojų tai versijų yra, ten katinėlis su gaidžiu, statė namą po medžiu, ten ble. Nu, tokia graži pasaka, graži vaikiška, aš pats ją mintinai mokėjau, nes mes mokykloje tą pasaką kažkaip inscenizavom ir aš vat, skaitydamas dabar ruošiausi prezentacijai, aš skaitydamas prisiminiau tą truputėlį tekstą, kad vat, netgi mizanscenas kažkurias prisiminiau. Tai trumpas siužetas tiem, kas neskaito pasakų arba užmiršo tą pasaką arba niekad nežinojo. Katinėlė su gaidžiu nusprendė gyventi drauge. Kodėl ten jie nusprendė, man sunku pasakyti, bet nu, vat, kaip ten atsitiko. Bet katinėlė su gaidžiu statė namą po medžiu. Šitą pasakos dalį žino. Ir jie turėjo tokias, kaip dabar sakom, skirtingas funkcijas arba skirtingas atsakomybės. Nu, vaidmenys skirtingi. Tai tam name, kurį jie pasistatė, nes ten pasako prasidėjo nuo tokio, jie pasistatė namą. Ir katinėlis išeidavo į mišką malkų, kitoj versijoje jis ten išeidavo medžiot, ir gaidelis likdavo name ir ten būdavo atsakingas už namus. Ten, man atrodo, animacinis filmukas yra pastatytas ir gal netgi ne vienas. Ir
siužetas toks, kad, kad Nelis išeina, Gaidelis lieka ir miške gyvena lapė, tas blogasis personažas. Lapė ateina, išvilioja Gaidelį, jį nešasi, nu, pagriebė kiša į maišą arba po pažastim, kitoje versijoje nešasi. Ir Gaidelis rėkia. Rėkia, nes labai baisu, labai blogai viskas, sako, neša mane lapė per lygiosius laukelius, per gudžiasias gerelės, gilesias marelės, nu, toli neša, nes to peizažo pamatė jis ten, nu, daug. Toli neša. Dabar, kad Nelis išgirsta, pasiveja tą lapę, išvaduoja Gaidelį. Ir taip vyksta vieną kartą, vieną dieną, antrą dieną tas pats vyksta. Trečią dieną jau atsitiko taip, kad nu, vėl atėjo lapė, viskas tas pats, bet katinėlis buvo nuėjęs toliau, nebeišgirdo tos lapės, to Gaidelio, kaip jis nešasi lapė, kaip jį nešasi lapė ir jis rėkia. Jis tada grįžo, žiūri, Gaidelio nėra, suprato, o, Jėzus Marija, išnešė mano Gaidelį, tada pėdsakai jis ten vyjosi tą lapę, pavijo lapę, nu ir finale liktin sudraskė tą lapę. A, lapė, tarp kitko tą Gaidelį, jinai kai nusinešė, prasinešė namo, ten buvo dar lapiukai, tai vienoje versijoje tenai jį laikė prirakintą, laukė, kol ten puodas užvirs, kitoje versijoje prirakino prie girnelių ir netgi ten paveikslėlį jūs rasit internete, kur nu, Gaidelis mala girnomis grūdus. Dar gauja, žodžiu. Dergas. Ir galų gale atbėgo katinėlis, sudraskė tą lapę. Kubilinsko versijoje uždarė į zoologijos sodą. Nu, tai reiškia, suėmė kitaip tariant tą lapę už blogus darbus, įkišo į zoologijos sodą. Nu, tikroji versijoje, toj liaudiškoj, nu, sudraskė. Tai čia trumpas siužetas. Dabar žiūrėkit. Trumpa analizė. Jūs nepagalvojat, pavyzdžiui, niekada, kodėl katinėlis, protingas personažas. Žiūrėkit, dėmesio. Pasakose visi personažai yra psichiškai sveiki. Čia yra liaudės pasaka, kokia versija bebūtų, bet jie psichiškai sveiki. Tai reiškia, Gaidelis yra psichiškai sveikas. Kodėl Gaidelis, būdamas visiškai normalios psichinės būklės, nekvailys, ta mūsų įprasta prasme, atidaro duris tris kartus iš eilės tai pačiai lapiai. Tris kartus. Nu, sako, jo ten lapė nuplonino balsą, pasimetė kažkuo. Nu, gerai, vieną kartą, nu, antrą kartą, bet trečią kartą. Žiūrėk, protingas, tu esi protingas. Netgi jeigu tu kvailas, vis tiek tu esi protingas, pasako. Kodėl? Dabar žiūrėkit, yra atsakymas. Kada lapė nešasi Gaidelį, ką Gaidelis gali? Nu, ką jis gali padaryti? Nu, nieko. Viskas gal jis gali daryti ir rėkti, kviest kažką, kas jį nu, išgelbėtų. Dabar žiūrėkit, jeigu jis lieka namie, ir kai jis yra namie, visai nemažas tas atsakomybės laukas. Nu taip, žiūrėk, čia ir tą padaryti, ir tą padaryti, ir ten sutvarkyti, išvirti, pagaminti. Nu daug darbo, nu visiek, kas esat namuose, žinot, kad nesvarbu jūs vyras ar moteris, vis tiek ten ūkio darbų yra pakankamai daug. Nu ir jeigu ten tas kažkas nepadaryta, nu tai matyt, kad tu nepadarei. O kai lapė neša, už ką tu atsakingas esi? Nu šiaip už nieką. Nu ir čia toks, suprantat, vat, kognityvinis disonansas lyg ir būtų. Tai reiškia, kad iš vienos pusės man labai blogai, nes mane neša, yra didelė grėsmė, man negerai, bet iš kitos pusės, ei, ne aš atsakingas dabar už tą situaciją. Ir visai, žinokit, kaip nebūtų keista, neblogai, aš atidarau duris lapiai, nu, tipo netyčia. Ne, aš sąmoningai nenoriu atidaryti durų lapį, nes, nu, kaip čia negražu. Bet vis tiek aš ją atidarau, nepagalvojęs, jinai mane neša ir nuo manęs nuima visą atsakomybę. O aš už nieką nebeatsakingas. Gerai, katinėlis, grįžtu prie katinėlio. Protingas personažas. Jau, nu, tikrai protingas personažas. Jau tas, jau pasakos protingas personažas. Protingas, stiprus, ten viską galintis. Dabar, žiūrėkite, jūs katinėlis. Trečia, vieną kartą Gaidelis atidarė duris lapiai, antrą kartą, jau prigrasinot, ne, Gaidį, žiūrėk, nu ne, netidarai, supranti, kas be būtų, kas be atsidė, netidarai, aišku, aišku. Jis vis tiek trečią kartą atidaro. Ir vis tiek trečią kartą atidaro duris tai pačiai lapiai. Ir o kodėl jūs neina taip toli? Taigi, žinot, Gaidys gali atidaryti duris lapiai, du kartus jau buvo. Tai kodėl jūs neina dar toliau? Tai arčiau būkit. Nu, nes žiūrėkit, nu pagalvokit, vaikai ten kažką tai atidaro, vieną kartą atidarė, antrą kartą atidarė, trečią kartą, aš nežinau, užakinsiu tuos vaikus.
kameras pastatysit, nežinau, viską padarysit, kad, nes žinot, du kartai buvo, tai trečias tikrai bus. Neapsisaugoti reikia. O kodėl katinėlis neapsisaugo? Kodėl nieko nesijima? Oi, nepagalvojo. Kaip nepagalvojo? Tai svarbus jam tas gaidelis ar ne? Svarbus, bet gaidelis, va, jį taip užknisęs yra. Nieko pats nepadarė. Nieko nedaro pats, viską už jį. Gelbėk jį ten, rūpinkis jo, galvok už jį. Dabar gaidelis, nunešė jį tenai, nu ir vienoje versijoje, ten prirakino prie girnelių. Nu, malo tas girnelės, grūdus tom girnelėm. Klausiam, taip pat, žinot, kaip filmuose kartais būna, nu kaip tau sekasi gaidelį. Šudinai, sako gaidelis, blogai gyvenu. Nu, tai kas gaidelį tau blogai? Nu va, darbas sunkus, neįdomus, moka mažai. Nu, sakom, gaidelį, tai daryk ką nors. Tai negaliu, gi aš va prirakintas prie girnelių. Gaidelį, žiūrėk. Kas atidarė duris lapei? Ne, nu va taip, va, taip be visų tų, žinai, ten ble, ble, ble. Kas atidarė duris lapei? Nu, taigi pats atidarėj. Tai, o tai, ta prasme, ko skundėsi? Taip, pats, nu, pats atėjai į tą darbą, nu, realiai pats. Nu, gerai, mane lyg ir atnešė, bet taigi pats atėjai. Gerai, grįžkime į mūsų gyvenimą. Taigi pats pasiėmė šitą žmogų, su kuriuo tu gyveni. Pats nusprendė, kad tai bus. Pats atėjai į tą darbą, pats persikėlė į šitą miestą. Pats pasirinkai tą profesiją. Pats nusprendė, kad tu toj profesijoje darbūsi ilgai. Pats nusprendė, kad tu imsies kažko, tai nesiimsi kažko. Tai. Taigi visur čia yra tavo sprendimai. A tai jeigu jie nepatinka, kas čia dabar turėtų ką nors padaryti su tavim? Nu, ten... Nu, tas katinėlis, ne, protingas personažas, turėtų atbėgti ir išgelbėti. Mes sakom, gaidelį, žiūrėk, o mes tave atrakinam. Vat atrakinam, tu laisvas. Daryk, ką nori. Ei, grįžk namo, tu visišką laisvę. Nu, jo, gaidelis galvoja, nu, palauk, dabar, žinai, grįžti reikia namo, kelią reikia susirasti ten. Dar ten, žinai, nu, sunkus bus kelias. Vėl grįžt, vėl už viską atsakingas tenai. Vėl, jeigu nepadarėjai, tai tu kaltas. Nes čia dabar, jeigu nepadarėjai, taigi ne aš kaltas. Grįžta katinėlis, namai nesutvarkyti. Gaidelį, kame reikalas? Mane lapė nunešė, aš nieko negalėjau. Suprantat, žiauriai gerai, kai nunešė lapė. Nes tada tu už nieką nesakingas. Ir kodėl aš tą pasaką vis pasako, ne? Taigi, žiūrėkit, jeigu aš noriu, bet nedarau to pokyčio, kurio aš noriu. Nu tai, kas atsiprašau dėl to, kas už tai atsakingas yra? Tik tu pats nekeiti nieko. Tai tu sakyk, jo, man šitas patinka. Jo, aš taip labai džiaugiuosi, labai mėgaujuosi. Tai jo pirmadienį su džiaugsmai į darbą. Nu, ta prasme, eini į prekybos centrą ir, nu, ta prasme, jautiesi, kad gali nusipirkti tai, ką tu nori nusipirkti. Grįžti namo ir džiaugiesi, kad tu grįši namo ir pamatysi tą žmogų, su kuriuo tu gyveni. Kiekvieną dieną, ne? Ir nėra noro patostogauti turbūt atskirai, savaitgalį atskirai praleisti. Ai, nu jo, tas būna. Nu tai, o tai, nes, nu nes tu pas pasirinkai. Ir suprantat, mes kartais nu, nusimam tą atsakomybę ir mums gerai. Nu, žinai, lapė mane atnešė, nieko negaliu. Čianai, vat kaip sakau, nu kodėl nekeiti? Ai, ten daugybė priežasčių. Ir visos teisingos, visos geros, žiauriai, labai, nu, rimtos priežasčių. Ir toks, vat, pasikalbėkime apie tos vaikus ir suaugusius. Nes šiuo atveju gaidelis jis yra vaikas. Nu, toks kaip vaikas. Nors jie kartu gyvena, nu, tai suaugę taip turėtų būti. Kuo skiriasi vaikas nuo suaugusio? Nu, be to, kad jis, nu, suaugęs fiziškai subrendęs yra, nu vaikas nesubrendęs, nu tą palikim ramybę, čia akivaizdus dalykai. Žiūrėkit, keli tokie psichologiniai momentai. Suaugęs žmogus savim gali pasirūpinti. Nu kartais taip netrodo, bet žiūrėkit, jis gali savim pasirūpinti, visiškai pasirūpinti, viskuo fiziškai, jis gali socialiai savim visiškai pasirūpinti, jis gali visiškai psichologiškai savim pasirūpinti. Kiekvienas suaugęs žmogus taip sukonstruotas, taip užaugęs, kad jisai pats sau pakankamas yra. O kas su vaikais yra? Nu, vaikai verkia ir skundžiasi, jeigu jiems kažko tai trūksta. Suaugęs gali pasirūpinti, nėra bėdos. Vaikas negali pasirūpinti savim. Ir žinot, nu, nenupirko vaikui, nu, pametė vaikas, saldainį pametė. Žinot, nupirko kažką saldainį ir pametė tą saldainį. O, Jėzus, nelaimė, verkiu.
ką daro suaugęs, jeigu kažkas atsitiko ne taip? Nu, žiūrėk, nu jo, būna, atsitinka, nu, eisiu padarysiu iš naujo, eisiu sugalvosiu, eisiu, nu, kažką tai padarysiu, nes aš galiu prisimti atsakomybę už save. Suaugusiai gali būti atsakingi už save. Vaikas? Vaikas negali už vaiką atsakingi. Už gaidelį atsakingas katinėlis. Kas atsakingas už jūs? Aišku, mes dabar sakom, dabar aš kalbu toks, nu, juoda balta, ne? Bet dabar žiūrėkit, eina kalba apie tai, kad kaip dažnai aš nesijaučiu atsakingas už save. O nesijaučiu tada, kai, nu, atsitiko. Nu, vat, nekrito, suprantat, tiem krepšininkam. Nu, vat, nekrito. Bloga diena, gal pilnatis buvo. Tai čia yra, nu, vat, tas, kad aš neatsakingas. Nes, nu, su manim kažkas įvyko. Aš nieko negaliu padaryti. Suaugusiai visą laiką planuoja. Mes kaip suaugusiai, mes turim tokią savybę, nu, šiaip žmogus turi savybę psichikos, nu pagalvot apie ateitį. Nu, mes sako kartais, kad mes tuo nuo gyvūnų skiriamės, bet mes irgi žinom, kad kai kurie gyvūnai visgi planuoja tą ateitį. Gal ne taip jau labai kaip žmogus, bet nu būna. O kas su vaikais? Nu, vaikas seka iš paskos. Jisai seka paskui suaugusius, nu ir kas bus, tas bus. Aš nekalbu apie to žmonės, kurie gyvena, kaip sako, žino, čia akimirka. Čia ir dabar, čia visiškai kiti dalykai. Čia kitas mokslas atskiras, kitoj konferencijoje atskiras mūsų susitikimas galės būti apie tai. Bet vaikas iš tikrųjų seka kažkam iš paskos. Nes jis nėra atsakingas už tai. Ir dabar mes kartais visi būna vaikais. Nu, būna. Būna man liūdna, būna, kad aš jaučiuosi bejėgis, būna, kad, nu, atrodo, kad viskas lysta iš rankų ir aš nieko negaliu. Bet klausimas, kaip dažnai ir kiek laiko? Jo, taip atsitinka, 5 minutes liūdžiu ir paskui viskas gerai. Nu, taip būna diena, kada, jo, kartą per mėnesį būna diena, kada aš jaučiuosi bejėgis. Bet yra, nu, ne savaitė, ne mėno, ne metai ir ne dešimtmečiai. Nes kai kurie žmonės tame bejėgiškume gyvena, nu, visą savo gyvenimą. Ir tada taip gyvenimas tada atsitinka. Nu, tų suaugusių ir vaikų skirtumų yra daugiau, bet jūs supratote, ne, ką aš norėjau pasakyti. Klausimas namų darbui. Ar aš esu vaikas? Ar aš esu suaugęs? Ar aš galiu savim pasirūpinti? Ar aš turiu palaukti, kol manim pasirūpins kažkas tai? Mano gerų buvių, mano santykiais, mano gera savijauta, mano emocijomis. Aš nekalbu net apie pinigus, aš net nekalbu. Bet vat mano būklė. Ar kažkas turi padaryti, kad aš būčiau linksmas? Ar kažkas turi padaryti, kad aš jaučiausi pilnatviškas? Mes dažnai sakom, aš nelaimingas dėl to, kad jinai durnė. Arba jisai niekšas. Palauk, žiūrėk, žmogau. Tai čia jis arba jie atsakinga už tavo emocinę būklę? O tai tu už ką atsakingas? Nu ir tada jau mes turim bėdų. Dar vienas panašus yra dalykas, panašus principas, modelis, mes kartais sakom, sovietmečio palikimas. Yra labai gražiai Gedimino Kulikausko knyga, vadinasi Būdas senovės Lietuvio prieš 100 metų. Lietuvio kodas, Būdas senovės Lietuvio prieš 100 metų. Ir jis ten rašo apie, yra tokia sąvoka, baudžiavos palikimas. Jinai ta sąvoka, ta žodžio junginys buvo labai populiarus tarpukariu. Nu, praeito amžiaus pradžioj, tarpukariu lietuviškų, to pirmojo nepriklausomybės laikotarpio. Ir žmonės sakydavo, baudžiavos palikimas. Tai žinot ką, aš manau, kad tas baudžiavos palikimas vis dar velkasi mums iš paskos. Mes vis dar nešamės tą baudžiavos palikimą. Ir žinot ką, kai kurie žmonės vis dar gyvena tame toj baudžiavoj. Jinai panaikinta, netrolinkit tie, kas istoriją gerai žinot, man regis 1861 metais Rusijos imperijai. Bet, nu, panašiai, 63 metų sukilimas buvo kaip reakcija į ten visokias tas reformas. Bet mes vis dar gyvenam, kai kurie iš mūsų vis dar gyvenam toj baudžiavoj. Nes žiūrėkite, baudžiauninkas yra už savo gyvenimą neatsakingas. Nu, tarkim, jeigu jūs baudžiauninkas, tai ką jūs dirbat ponui? Ką jūs galit, nieko negalit? Jūs nesat atsakingas. Ponas yra atsakingas už visą jūsų gyvenimą. Nuo jūsų nieks nepriklauso. Ponas sprendžia viską. Ir žinot ką, vat kai kurių žmonių gyvenime tas ponas yra vadovas, kai kurių žmonių gyvenime tas ponas yra
prezidentas. Kai kurių gyvenime tas ponas yra, nu nežinau, dievas, bet ponas, ne aš sprendžiu, jis sprendžia, nieko negaliu. Aš neatsakingas, žiūrėkit, ir aš negaliu nieko. Baudžiauninkas negali būti patenkintas savo darbu. Kodėl? Dėl to, kad, nu, kas prisimenat istoriją, baudžiauninkas eidavo lažą. Kas yra lažas? Buvo lažas. Lažas tai buvo, kai tu dirbi pono žemę. Tai reiškia, ne savo tą gabaliuką, kur jau tau priklauso, nors ir tas gabaliukas ne tavo netgi būdavo. Bet, nu, tu savo, nu, reiškia, dirbi, nu, tarkim, ten 2 dienas savo ir 4 dienas ponai, nu, sekmadienis šventas. Tai kaip gali būti darbas ponai malonus? Ir netgi posakis toks yra, laža eina, žinot, tai sunkiai darbą dirba. Bet, žinot ką, aš pastebėjau, kad daugybė žmonių eina lažą dabar, vis dar eina, jie lažą, jie eina į darbą kaip į lažą. Kodėl reikia? Kodėl? Nu, taip turi būti. O kodėl tu eini tą lažą? Dėl to, kad nieko negaliu. O kodėl tu nieko negali? Dėl to, kad nieks nuo manęs nepriklauso. O dėl ko nuo tavęs nieks nepriklauso? Dėl to, kad aš esu niekas šitam gyvenime. Absoliučiai baudžiauninko būklė. Aš taip galvoju. Čia mano hipotezė. Mumyse, kai kuriuose, gyvena baudžiauninkas. Ir kai kuriuose, jis prabunda tik tai, žinot, kartą per 10 metus, o kai kuriuose žmonėse jis gyvena visą laiką. Net kai miega, jis yra truputį baudžiauninkas. Baudžiauninkas neturi vilties. Ką reiškia neturi vilties? Prosenelis taip gyveno, senelis taip gyveno, tėvai taip gyveno, jie taip gyveno ir žino, kad jų vaikai ir jų anūkai taip gyvens. Nulis vilties. Jokios vilties. Ir kai kurie žmonės taip, jie gyvena toj nevilti. Kažkas gyvena nevilti? Žiūrėkit, nežinau, kiek jūsų klausosi, bet aš įtariu, kad bent vienas žmogus, kuris gyvena nevilti, neviltis, kad nu, jok, ateitis, ateityje jokios šviesos nėra. Žiūrėkit, bet baudžiava panaikinta 19 amžiaus vidury, o jūs vis dar baudžiavoj. Taigi, nu, suaugęs žmogus gali pasirūpinti savim. Baudžiauninkas nieko nedaro, nors yra nelaimingas. Kodėl nedaro? Dėl to, kad nieks neįmanoma. Dėl to, kad ponas yra galingesnis, ponas stipresnis. Ir nieko negali pakeisti. Kas atsitinka, jeigu jisai staiga tampa ponu, o tapti ponu reiškia, nu, pavyzdžiui, uždirbti pinigų, padaryti karjerą. Pastebėjant, kad kai kurie nu, vat, uždirbo pinigų, padarė karjerą, nu, verslą kokį nors dar kažką, tai ir staiga jis tampa tokiu, nu, agresoriumi. Kodėl? Dėl to, kad jis iš baudžiauninko. Dėl to, kad jo pasaulyje yra dualizmas. Arba aš ponas, arba baudžiauninkas. Negali būti. Aš negaliu būti suaugęs žmogus. Negaliu būti suaugęs, laisvas žmogus. Aš esu priklausomas nuo baudžiauninko arba aš priklausomas esu nuo pono. Baudžiavos palikimas. Nu, suprantat, kaip yra? Kas čia gaunas? Nu, 150 metų. 170 turbūt. Žinokit, man kartais atrodo nieks nepasikeitė. Nu, tai pagalvokit, ar jūsų, ar jumise gyvena baudžiauninkas. Nu, ir aš sakyčiau, kad, nu, vat, namų darbas toksai, nu, pasikalbėkit su to baudžiauninku. Tai pasakykit jam, kad, nu, nu, tai viskas. Baudžiava panaikinta, lažo eiti nebereikia. Laisvė. Nu, palikim politinės kalbas kitam kartui, ne, bet jūs nesat pririšti prie šitos žemės, kurią jūs privalo dirbti. Grįžtų atgal prie to pasisekimo, nepasisekimo. Nu tai, o ką jeigu nepasiseks? Ne? Dabar žiūrėkit. Tarp kitko, čia yra Erlingas Holandas, jis yra Premier lygos ir šiaip futbolo pasaulio matyti šio sezono nukarščiausias pirkinys. Jaunas vyrukas, jaunuolis, norvegas, nu toks kylantis talentas, beprotiškai talentingas žmogus ir dabar nusipirko jį Manchester City, kaip matot jau Manchesterio marškinėliais jisai. Ir per, nu, pirmose varžybose ten jau visi žiūrėjo, ką parodys Holandas, ką parodys Holandas. Nu, nieko jis ten Holandas neparodė tose pirmose varžybose, ypatingo. Ir iš karto praėjo kritika, žinot, kaip būna, kokia žvaigždė futbolo, kiek pinigų sumokėta ten. Nu, aišku, tas transferas nebuvo labai brangus ten, jeigu neklystų 60 milijonų. Nu, futbolo ten mastais nedaug, nes ten jis, ten buvo tokia galimybė jam pakeisti sutartį iš Dortmundo. Bet
daugybė kritikos pasipylė, kad ai, čia Haalandas nieko neparodė. Ir Pepas Guardiola, jo interviu, reiškia, klausė jo, o ką Haalandas? O tai kaip čia taip jis nieko neparodė? Ir nu, tikrai paklausykit, Guardiolas tos interviu, žinokit, nuostabus yra. Sako, jokios bėdos. Jis buvo ten. Sako, jis buvo prieky. Haalandas žaidžia 9 numeriu. 9 numeriu, tai reiškia, jis prieky. Tas, kuris muša. Nu, turėtų mušt. Tai reiškia, pats pirmas žmogus prieš vartus. Kas futbolą nesidomit. Tai sako, jis buvo ten. Jis visą laiką buvo ten. Viskas gerai. Nėra jokių problemų. Jo, šiandien jis neįmušė. Jis įmuš kitą kartą. Mes jo tikim, mes žinom, jis gali. Jis viską padarė puikiai. Palauk, bet Haalandas neįmušė. Tai ką reiškia viską padarė puikiai? O žinot, kiek smūgių į vartus, pavyzdžiui, būna per futbolo varžybas? Nu, 7, 8. Jeigu būna 15, tai reiškia, kad iš visi vienus vartus žaidžia. Ir suprantat, tik tai 7 atakos baigėsi smūgiais į vartus. Bet tik jie žaidžia 1.5 valandos. Jie bando, eina, daro. Ir šast pavyksta. Tai kuo tu daugiau atakuosi, tuo tu daugiau įmuši. Kuo tu geriau atakuosi, tuo tu daugiau įmuši. Yra toks Alessandro Plučino tyrimas. Jis yra, man atrodo, Bolonės universiteto profesorius, su kolegomis padarė tyrimą. Paaiškėjo, kad sėkmė iš tikrųjų priklauso nuo atsitiktinumo. Ups, čia tas prieštaravimas viskam, ką galbūt iki šiol girdėjot. Žiūrėkit, bet čia yra gera žinia. Tas reiškia, kad laimi tie, kas tiesiog bando daugiau kartų. Ir jeigu jums kažkada tai praeiti pavyko, nereiškia, kad pavyks dabar. Ir jeigu praeiti nepavyko, nereiškia, kad nepavyks dabar. Ir Haalandas tiesiog muša. Jis muša, jis prieki, jis siekia to kamuolio, siekia ir šiai dienai jis yra rezultatyviausias Premier lygos futbolininkas. Pirmo savo sezono šitoj geriausioj pasaulio lygoj, nu kai kas taip sako, pirmasias rungtynes jis yra geriausias. Vienas iš jauniausių futbolininkų. Nu tai va, tai klausimas, aišku, dariau, na ir, tai o tai ką dabar? Nu, o tai ką dabar? Keli klausimai namų darbui. Tai pirmas klausimas, tai ką aš noriu keisti savo gyvenime? Darbas, santykiai, profesija, vieta, kurioje aš gyvenu, ten kas bebūtų. Atsakom į šitą klausimą. Pirmas žingsnis. Antras žingsnis, kaip tai padarysiu? Žiūrėkit, aš neklausiu, ar padarysiu. Aš klausiu, kaip aš tai padarysiu. Nes ar tai padarysiu, tai reiškia, kad aš nenoriu keisti. Metu į šiukšlyną. Antras klausimas, kaip aš tą darysiu. Trečias klausimas, kada aš tą darysiu. Kitas klausimas, tai kokios grėsmės? Nu, čia apie grėsmės, tai tiem, kas bijo labai. Gerai, įsvertinkim, kokios bus grėsmės, kas gali atsitikti, kaip valdysim tas rizikas, ką darysim, jeigu tos grėsmės, nu, realizuosis, nu, iš tikrųjų taip ir įvyks. Tai reiškia toks, nu, žinot, blogiausias scenarijus yra tokia metodika. Kitas klausimas, kokiu man reikės tam resursų. Materialių resursų, laiko resursų, piniginių resursų, kaip gausiu tos resursus. Ja. Kokie žmonės man galės padėti, nes greičiausiai po vieną to nepadarysit, jums reikės pažinčių, jums reikės draugų, jums reikės mentorių, jums reikės mokytojų, jums reikės tokių žmonių, kurie jūs palaikys, galėsit paverkti, kada bus reikalas verkti ir taip toliau. Kaip aš gausiu tą pagalbą žmonių, nežinot, nu reikės kažką duoti tiem žmonėm. Ir svarbiausia tai, koks bus kitas mano žingsnis šiandien. Ir netgi galbūt ne tai, kad šiandien, dabar. Žinot, ką mes darom, mes atidėliojam. Sakom, nu, paskui, nu, vėliau, rytoj, po pietų, pirmadienį, nuo sausio pirmos tai iš vis yra kosmosas, čia geriausias reikalas. Bet, žiūrėkit, taip nevyksta. Ką aš padarysiu dabar? Tai va čia, jeigu norit kažką pakeisti, jūs galite daryti. Bet jūs galite viso to nedaryti ir keisti ką nors kitam gyvenime. Čia yra Ganeša, kurią jūs matot, Ganeša atsakinga induistų pasaulėžiūroj už sėkmę. Melskitės Ganešai, laukit kito gyvenimo ir gal jums pavyks, jeigu nenorit nieko keisti. Ačiū už dėmesį. Viskas. Ar aš girdžiuosi? Albertai. Good. Na, kalbant apie pokyčius. Kokie pokyčiai pas patį dabar gyvenime vyksta ar nevyksta? Vyksta. Mano gyvenime vyksta labai daug pokyčių. Kartais aš asmenybiškai aš turiu jų, kaip sakyti, nežinau, ne poreikį, bet aš įsiviliu į visokiausius projektus, naujas idėjas. Aš turiu per daug idėjų, čia mano bėda.
Ir aš jas labai, kaip pasakyti, labai daug dedu energijos, kad aš realizuočiau. Jau dabar, kaip brandžiam amžiuje, aš jau pradėjau atsirinkti, kad ne visas idėjas įgyvendin, žinai, bet kadangi aš jų turiu labai daug, tai mano pokyčių yra, nu, jas, nu, labai daug. Aš kažkada girdėjau pačią žinutę, kad tu jau išmokai tada, sakei, suvaldyti idėjas ir maždaug ten į stalčių dėti, o ne apsikrauti jo kažkada. Tai vat, nu, aš jau tas yra neblogai, bet vis tiek aš imuosi labai daug dalykų. Ir pas mane keičiasi žmonės, pas mane keičiasi verslas, pas mane keičiasi, aš mokausi daug naujų dalykų, pas mane keičiasi tokia, žinai, kaip sakyti, gyvenama vieta visokiausių pokyčių yra, tai nes aš noriu kažką tai visą laiką padaryti, kas man. O tik, vat, ką tokiam amžiui mokosi žmonės? Oi, dabar tai... Jau ir taip gydau, žinai. O ką dar mokytis? O, aš mokaus labai daug. Aš labai daug mokausi psichologijos dalykų, bet konkrečiai dabar pastaraisiais metais yra, mano fokusas yra į neuromokslus. Tai reiškia, aš mokausi, kaip veikia smegenys, kaip veikia žmogaus psichika, kaip ten jinai atsispindi, kaip, koks pėdsakas yra tas fizinis, fiziologinis smegenyse, nes labai daug tyrimų, labai daug atradimo. Ir va tai, pavyzdžiui, ką aš dabar kalbėjau, ne, tai, nu, čia dabar, žinai, populiariai skamba, bet aš galėčiau papasakoti tą, nu, neurofiziologinį mechanizmą, kaip tas atsitinka ir kaip tas vyksta. Tai vat, pavyzdžiui, mokausi šito. Ir mokausi portugalų kalbos dar. Va, aš galvoju, ko netipiš, ko tokio. Jo, aš mokausi portugalų kalbos. Dėl? O dėl to, kad aš daug laiko leidžiu Portugalijoje ir man visai smagu mokėti portugališkai. Supratau. Gut, tai mūsų laikas jau į pabaigą. Ačiū, kad buvo tokie kantrus, žiūrėjot ir gerų pokyčių jūsų gyvenime. Greičiausiai tiek. Ačiū. Ačiū.